Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, gyvi. Dar kartą sveikiname su jumis. Futbolas LT tinklalaidės eteryje. 41 epizodas. Artėjame prie... Palauk, Aurimai, kiek tuo metu? 40. Jau noriu apskaiti, artėjame prie Aurimo gimtadienio, bet ne. Aurimas jau savo atšventė praėjusioje tinklalaidėje, tik tai neįsidavė. O šiandien mes su 41-uoju sveikiname mane Evaldą, Naglį Miknevičių ir Aurimą Budraitį. Sveiki. Sveiki. Labą dieną. Netemkime gumos, nes mačiau yra daugybė klausimų pas mūsų užduota, nes kažkaip kaip nekeista šį kartą uždavėm klausimą ne prieš pat laidą, kokią taip likus valandai, o parai, beveik parai likus iki laidos įrašymo. Šiandien antradienis ir rašinėjom ryte. Bet čia tik Naglis prie to prisidėjo, nes jis priminė. Nes laiko. Jeigu ne Naglis, tai čia realiai tai mes tik ateitume ir sakytume, na, o dabar laukime jūsų klausimų ir galite pradėti jau dabar uždavinėti. Nu, tikiuosi, taip nebus. Aš tikiuosi, kad kažkada bus, kai mes tiesiogiai rašinėsim ir... Tu neprarandi vilties. Aš neprarandu, nes tada padarysim numerį telefono, kur galės atskambinti. Karštą liniją, Naglis šiaip patyręs yra kažtos linijos specialistas. Taip. Paklausysim, kaip dirbi, Naglį. Puikiai. Puikiai. Žiūrėkite, kadangi tikrai turime daug ką aptarti, turim daug klausimų ir žmonės tenais uždavinė šiaip tik tai, kaip jaučiatės ir kas geresnė, bet ir tokių su pamąstymu, tai aš iš karto siūlau griebti savaitės pozityvą. Naglį? Tai šiandien irgi skaitosi pozityvas. Šiandien antradienis pozityvas. Ir vis tiek pozityvas. Pozityvas, kad labai nedaug pavėlau, nors buvau papuolęs į kamštį, tai čia toks nesusijęs su futbolu pozityvas. Tai čia aš pavėlavau labai nedaug, palauk, tu tai gal net nepavėlavai toks jausmas? Aš savo jau nustačiau, kad aukštesni standartai pas tave. Taip, reikia anksčiau atvažiuoti, apšilimą reikia padaryti. O šiaip iš futbolo pozityvo, aišku, grįžtų savaitę atgal, tai pirmos Žalgirio rungtynės, apie jas, aišku, pakalbėsime. Na ir visai toks netikėtas, irgi susijęs su futbolu pozityvas, tai 12 ar 15 vokiečių kareivių su Jonavos stadione. Iš tikrųjų netikėta, nes kažkaip negalvojau, kad tokia maža saujelė žmonių taip gali reaguoti įvykius ir išjudinti iš tikrųjų publiką. Jie ten turėjo dūdą kokią nors, ar tiesiog šiaip leido garsus? Jie garsus leido be dūdų. Be dūdų. Ir sirgo puikiai, o kai ten nuspręsdavo, kad simuliuoja kažkuris iš Šiaulių žaidėjų, tai jie ten su savo vyvų padarydavo. Vyvų padarydavo. Patiko man tavo komentaras. Labai šauniai iš tikrųjų. Ir pačios rungtynės irgi, kur tikėjosi, kad bus, na, į vienus vartus, daug tokių neįdomių rungtynių su Jonava matėm, jos visai patiko. Ir spato dar ir su Petro Kušliku paskui neblogai pašnekėjote. Su Petro, tai ten gali šnekėti prie bet kokio rezultato, bet iš tikrųjų... Ir prie bet kokio bokalo tikėtum. Prie bokalo gal netgi, sakyčiau, būtų daugiau šnekos. Gerim po rungtynių. Gerit po rungtynių? Gerim kavos. Kavos. Mm. Nieko čia nais diskredituojančio neišgirdau. Visiškai nežagariškas variantas. Visiškai. Aurimai, pats sakai, kad tau kiekvieną dieną pozityvas. Iš tikrųjų, aš dabar norėčiau nepamiršt dalykų, nes mes kai antradienį nufilmavom... Pirmadienį. Mes pirmadienį filmavom. Pirmadienį filmavom, nes man dar buvo vyvų tenais. Okay, tai pradėkim nuo antradienio, kai buvo... Ar pirmadienį kada buvo ištraukti Žalgirio burtai? Iš karto po to, kai nufilmavome. Tai pirmadienį, sakau, tą pačią dieną. Nu ir kažkaip aš nesuprantu, kaip... Bet ne tik man. Man po to supratau ir Lukui Gintautui, ir Remigijui Riekačiui. UEFA išmetė, kad žais su Šemroku. Mhm. Nu, aš skaičiau, kad buvo, sako, kad yra du burtai ištraukti toks jausmas. Ir ta prasme, nu, aš galvoju, nu jau Airijos klubą tikrai įveiks ir ta prasme aš tą parašiau postą, kad sveikinu čia Žalgirį patekusi grupės po to, kai pradėjo ten, ar čia tikrai Šemrokas, juk čia, nu, Liuksemburgas ar Armėnai. Nu ir tada pradedu ieškoti, kuri čia jau ta tikroji tiesa, nes, nu, per daug komentarų, kad nesąmonė parašyta. Nu, galiausiai paaiškėja, kad yra tie Armėnai Liuksemburgas, tai, nu, nei trinta posta, nei ką, nu, tai tada... Vis tiek, jau visi pasidarė screensaverį, žinok, nesijaudinkiau. Žinai, kaip būna tas vartimasis iš gaidžio, kada tu... Tai čia dar geriau, kad, nu, aš iš tikrųjų negalvoju, kad geriau Armėnai ir Liuksemburgas, bet... Bet esmė ta, kai tu žiūri komentaruose, kiek baimės, kad kokie stiprus čia Liuksemburgas, kokie stiprus Armėnai, nu kažkaip
Toks... Liuksemburgo matyt dar toks, na, kadangi ir su rinktinė nesnei žaidė, tai toks kaip tarsi šešėlis ir, tai vat, ir persiduoda vis tiek. Kažkaip pozicionuoji, kad iš to šalies. Bet dar neatveskit visų kortų, nes mes dar truputį pašnekėsim apie tai. Jo, ir, bet tas dalykas, tie, nu, toks, ta tokia savotiška baimė, nu, kai buvo, aš kai antradienį jau ėjau į rungtynes Žalgirio, nu, aš neatsimenu, kada aš Žalgirį tai palaikiau, kad, nu, galvoju, jūs bijo ten visokių Liuksemburgo armėnų, te, nu, dar parodys su Malmė, kad galima žaisti ir galima gerai žaisti. Ir tas, sakykime, vėl tas pilnas stadionas, kas, beje, eidamas į stadioną, aš galvojau, padarysiu live transliaciją, ten kaip atrodo viskas už stadiono ribų likus ten 20 minučių. Nu, mažai žmonių, nėra ką daryti. Įeinu, aš atėjau be 15, apie be 15, be 20, maždaug tuo laiku iki rungtynių, jau 70% žmonių užpildė. Buvo savo vietose, kas iš tikrųjų net lyginant su rungtynėmis, kai žaidė su Kosovo komanda, jau milžiniškas pasikeitimas. Taip. 10 minutę jau buvo visos vietos užpildytos, kas vėlgi, nu, reiškia, kad ir koks tas LFF stadionas bebūtų, bet jeigu nori, reiškia, tai yra įmanoma, nu, kas suteikia to tokio vėl pozityvaus jausmą. Karališka erdvė, nu, ką aš čia citavau prieš savaitę žodžius, mano jaunystės laikais karališka erdvė man buvo viena mėgiamiausių grupių. Tai, jo, tai man ta, sakykim, nostalgija, nu, kai girdi stadioną dainuojant, yra dar didesnė negu ten daugeliui jaunų žmonių ar tiem žmonėms, kuriems ta karališka erdvė iš vis buvo neįdomi. Tu kaip man, pavyzdžiui. Geras atlikimas, tiesiog išgirdau, įvertinau atlikimą. Tai va, tai ten, kur yra tas video įkeltas, kur po rungtynių žalgiriečiai sėdi, atsistoja, nu aš nežinau, man sunku dabar pasakyti, kiek kartų aš tą minutę 20 persukinėjau, bet ten 10 kartų, čia jau buvo trečiadienis. Galvoju, geras laikas yra parašyti karališkos erdvės dainininkams. Ten Linas Neringa, kurie pagrindiniais smuikais grojo. Aš buvau tikras iš tikrųjų, kad jie bus girdėję tą visą, nu, kad Žalgiriai. Bet tiek Linas, tiek Neringa nebuvo girdėję. Ir po kurio laiko jie man, aš jų nepažįstu šiaip, tai po kurio laiko jie man atrašo, tuoj pacituosiu, kad nieko nepameluočiau. Tai vat, Neringa, sveiki, wow, ačiū, kad atsiuntėte šiurpuliukai, eina smagu. O Linas paprašė Žalgirio gerbėjams perduoti linkėjimų ir sakė, kad pasistengs atvykti į kitas Žalgirio rungtynes. Ir dar jis pažymėjo, fainas jausmas, daina gyvena savo gyvenimą tikrai faina. Tai vat, taip pabendravom. Matai, prieš 5 metus buvo Linas Adomaitis, Pušas ir Žalgirio himnas. Po 5 metų staiga spontaniškai gimė visiškai, nes turi repetuota, nes turi redaguotas naujas Žalgirio himnas. Bet iš tikrųjų, tuos idėjos autorius ar autoriai, nežinau, tai verti kažkokio apdovanojimo ir manau netgi Lietuvos futbolo federacija turėtų į tai atsižvelgti. Nes kaip bus metų apdovanojimas. Už metų iniciatyva ar dar kažkas. Taip, nes iš tikrųjų žiauriai gerai. Nes, nu, kas, dar grįžtant prie to atlikimo, ne tai, kad likus 10 minučių visi išeidinėja, baigęs rungtynės, dar 10 minučių stadioną, nu, kokie 8% žmonių lieka. Tikrai liko ir toliau dainavo tą dainą. Tai dėl ko man jį dar, nu, sakykim, kai dabar bando lyginti Lambadą su šitom karalių paslaptim, tai, nu, čia lietuviška yra. Taip. Nu, čia, ta prasme, čia yra geriau. Tai va, važiuojam toliau. Ketvirtadienis. Ketvirtas pozityvas. Mes čia užtruksim, matau. Vykstu į Marijampolę. Aha. Vykstu į Marijampolę, truputį nustebino žmonių skaičių stadione Marijampolėje. Kiek ten, puspilnis? 1568 oficialiai. Net nepuspilnis tada gaunasi. Tai ta prasme, aš iš tikrųjų net nežinau, aš po to Daliaus paklausiau, kiek žmonių, nes ten aš komentavau iš vidaus, tai ten, nu, labai iš šonus nesimato, ar daug žmonių, ar nedaug, bet Danų palaikymas ir
tų atvykusių žmonių skaičius, nu, aš to nesitikėjau ir neplanavau. Tai vat. Apie 200, man atrodo. Plius minus, nu gal plius ne, bet minus. Ir tarp tų žmonių buvo vienas, kurį sutikau po dienos, Pabo Latino. Ir... Tu, prasme, tu jį įžiūrėjai, tu ne, įminiojai. Ne. Juk nežinai, kaip Pabo Latino sutinkami žmonės. Tada jis kažką angliškai ten ar atsiprašė, ar ką, aš iš kur, tu sako, iš Danijos, o sakau, vakar aš Marijampolėj buvau. Tai sako, aš irgi buvau ir jis ima telefoną ir rodo nuotrauką, kur jis ten yra be marškinėlių, be nieko, iškėlęs ranką, kur palaiko ir sakė, grįž dabar į Daniją ir vėl Vyborgą palaikys. Na, aš tikiu. Tai va, savaitgalį turėjau Palangoj, bet ten jau, sakykime, su futbolu mažiau susiję. Nu, vat taip, kaip sakant... Pala, tai čia Palanga, tu pozityvą įtraukiu, kad buvai Palangoj? Jo, pasigirt nori. Čia man pozityvas. Dar pasakyk, kad jūroje maudėsi ir buvo maudžiaus. Šalta. Ir šalta buvo. Nebuvo šalta. Aš taip spėčiau apie 20 laipsnių. Minėjau, kad jūroje nėra taip šalta, kaip man buvo šalta maudėsi. Ir tu maudėsi. Naglis Miknevičius, Liepos, ten kuri diena buvo, 20 kokia ketvirta, trečia pukštelio pirmą kartą šiais metais į vandenį, gyva. Ir tai ne visai savo norų. Ešerys išvertė, kas ne, ten? Ne. Prižiūrėjau vaikus to vietoj. Fantastika, labai gerai skamba. Gelbėtojų dirb. Žiūrėk, na, manau, mūsų žiūrovai ir klausytojai jau trina dėlnai, sako, nu jūs vyrai, taip pozityviai leidžiat laiką. Ai, tai aš dar pamiršau. Dar nebaigiai. Klausykit. Tai vat, bet čia tokie gal mažiau, tai dar trečiadienį baigės vasaros futbolo lygos pirmasis etapas ir jau pagaliau, sakykim, kada lemiamos atėjo lemiamų rungtynių metas jau ir stadione, ir tų žmonių gerokai daugiau, kas... Dar nesoldautas, bet... Ne, bet jau yra, nes šiaip vasaros futbolo lygos istorijoje prieš dabar apie 8 metus, nu, 8 gal 10 metų atgal, kai būna finalinė diena, tai Panerio stadione yra buvo 600 žmonių. O. Kas iš tikrųjų, ir tuo metu, man atrodo, vyko A lygos rungtynės, kur buvo... gerokai mažiau, tik neatsimenu ar Vilniuje ar ne Vilniuje tos rungtynės, bet kad nu, buvo kuo pasidžiaugti. Žinai, jeigu būtų Vilniuje skaičiau, tai visi tie žmonės iš stadiono atėjo į Panerio tiesiog, jo, nes tie patys žmonės tikriausiai vaikšto stadioną. Sakykit, vasaros futbolo lygoje dar nėra komandos šešėlių valdovai. Ne. Artėja matyt. Bet yra klausimas iš Gintaro Brazdžionio apie vasaros futbolo lygą. Yra. Ir nu, aišku, ir dar man pozityvas yra ne žaidimo prasme, bet tokio įsigelbėjimo prasme, tai yra Riterių pergalė. A, na taip, ir apie ją taip pat ar pakalbėsime. Kągi, ačiū. Ties tuo ir aš savo pasirodymą šiandien baigiu. Fantastinis pasirodymas, nu, aš nežinau, ar čia rekordas iš pozityviosios pusės žiūrint, bet tikrai netrumpai jau ir mes pasidžiaugė savo praėjusią savaitę. Bet nebloga. Nebloga jo. A, jeigu dar galėčiau pratęsti, bet jau gal ir... Bet aš čia į priekį pratęsiu, kitą savaitę aš jūsų nematysiu. Įsivaizduojat, koks pozityvas. Čia kaip ir aš prieš išvyką irgi džiaugiausi, kad pagaliau galėsiu šiek tiek pabūti toliau nuo jūsų per atstumą. Per Latviją ir Estiją. Jeigu trumpai jau visiškai leisit man apie savo pozityvą, tai vienintelis pozityvas, kad nebuvau savaitgalį Žagarėje. Ir pagaliau jau galėjau grįžti tą pilną apimtimį į save. Taip, kad, į ritmą. Taip, nes žmonės, kurie sakė po pirmadienio tą stebėjo įrašą, sako, nu dar tikriausiai dar buvai negrįžęs. Ir aš irgi jaučiausi, kad dar kažkur važiuoju, pakeliu į O mes dar svarstėm, kuris labiau negrįžęs, ar Gilumbauskas futbolas LT, ar Bagdonas skrėjo kamuolį. Bagdono nemačiau. Bet aš ir toliau kryptingai nežiūriu kitų podcastų, išskyrus šiandien ryte Dalius Matvejevas man atsiuntė, sakė, kadangi matyt kalbėsite. Su Činiku. Taip, su Činiku. Tai dalimis Dalio peržiūrėjau ir supratau, kodėl aš nemėgstu žiūrėti podcastų, nes po to realiai tą patį kaip ir galvoji, bet tada paklausai ir tada turi sakyti, vat kaip Marius Činikas mes su Duva sakė tam podcast'e, tai va taip ir taip. Tai ačiū Daliau, daugiau neklausysiu prieš laidą, o po laidos gal ir paklausysiu. Aš tai klausau praktiškai visko. Tu kaip Bagdonas, jis irgi viską klauso, dar atsisinčia iš Anglijų, Vokietijų ir kitokių šalių. Šito nedarau, bet... Panašiai. Gerai. Pozityvais. Nu, tai palauko, taigi vakar merginų futbole buvo, ar ne? Buvau merginų futbole. Tačiau ne pozityvas. Bet aš apie tai dar norėsiu pakalbėti. Ai, atsiprašau. Žinote, vakar, kadangi buvau tam futbole, tai atėjau su dideliomis viltimis. Atėjau, atvažiavau su dviračiu, o išėjau toks
pamatęs LMFA pirmos lygos čempionato lygio rungtynės, ta prasme. Tai čia, čia ne kritika Žalgiriui, bet tiesiog varžovėms. Atskleisiu, taip, papasakosiu išsamiau, nes tai buvo dviejų vicečempionių mačas, Lietuvos ir Latvijos vicečempionių. Tai Lietuvos moterų futbolas stipriai lenkia Latvijos, taip. Negalima daryti išvadų, nes visiškai nesuprasi, kokia dabar situacija, kas atvažiavo, kas žaidė, pažalgirėtis irgi buvo. Pasimakaluot, kaip sakė. Kaip sakė Karolis Jasaitis, sako, dabar yra toks metas, kad tikriausiai išskyrus tas čempionės, kurios ruošiasi čempionių lygai, visos kitos yra kitos, išsibarščiusios. Ir... Arba galim, nu, nesakau, kad irgi čia jau tvirtai išvadas daryt, bet čia yra turbūt atsakymas tiem, kurie labai laukia vyrų Baltijos lygos. Aš pakalbėsim apie tai, aš irgi turiu minčių, bet štai, turiu, Žalgirietis laimėjo 4-0, ta, kaip sakoma, istorijoje lieka pirma tarptautinio lygmens pergalė, tuo pat tai yra pozityvu. Visa kita man, tiesą sakant, patiko nebent tai, kad šalia buvo Dalius Matvejevas, Vitalis Bilevičius ir dar, man atrodo, Andrius Rekašius iš Trivačio. Nu, tokia vat, nebloga kompanija, kur gal labiau ne apie tai, kas vyko aikštėje, jie ten kalbėjosi apie visus kitus dalykus, tai trūkdė man susikaupti. Buvo neformalus bet... podcastas ten. Taip, panašiai gavosi. Tie kol kas pozityvių dalykų, žiūrėkit, einam prie pačią pozityviausią, gerai, iš karto. Taip. Europos UEFA čempionų lyga ir Žalgiris Malmė 1-0 ir sveikinu Romą Pikčilingį, kuris kartu su Nagliu Miknevičiu irgi, Naglis, aišku, pats pirmas pasakė, kad 1-0 bus. Tu, Naglis, sakė, kaip ekspertas tada, ar kaip futbolo mylėtojas? Kaip optimistas. Kaip optimistas. Ja. Romas irgi, kaip supratau, tasik labiau gal buvo... Ne, jis ar... suduvo labiau. Tai Romai, sveikinu labai dvigubai stipriau, nes kaip ekspertas pateikėt lygiai šimtuką, na, o kaip futbolo mylėtojas su suduvo truputėlį prašovėt. Ne, bet su Romu kalbėjom dar prieš rungtynes, buvo Marijampolėj Romas, kai jis tada dar nežinojo, ar vyks, tai buvo, nu, jis sako, tai ir sako, kad dėl Žalgirio tikėjo tuo, o dėl Sūduvos, nu vis tiek, čia jau taip, kad, iš patriotiškumo. Tai žiūrėkit, jeigu mes jam dabar skambintume, tai jis vėl tą patį sakytų, Žalgirio kaip ekspertas. Mes geriau jam paskambinsim, kai ne europiniais klausimais, kur nu, nebus kur dingti. Dabar sakys, ar Sūduva ten, ar Džiugas, nu ką tu? Ok, gerai, tada pasveikiname Romą. Naglį, 1-0, Žalgiris laimėjo, taip. Kadangi rungtynės vyko prieš savaitę, visi matė tas iškarpas, visi skaitė tikriausiai ir pasiklausė jau kai kur, kai ką apkalbėta. Pats tikėjaisi tokio mačo? O to, ką tu, paklausiu, ar matėjai visų pirma, nes maža ką gal tik tai... Mačiau rungtynės ir rezultatų tikėjosi, bet gal tokio žaidimo nelabai tikėjosi. Galvojau, kad na, Malmė kažkiek daugiau galvo, gal Žalgiris ant, nu taip, modeliuoja, jeigu spėjai ant kontros pasigaus apsigint. Ir iš tikrųjų apsiginė, labai patiko. Malmės pats aštriausias momentas buvo rungtynių pradžio, aišku, ten buvo nu, labai geras momentas, kaip jis ten pramušė virš vartų, nelabai įsivaizduoju, bet Žalgiris čia kažkur priminė rungtynės Kosove, kai, aišku, Žalgiris tada lygesės, bet jeigu ten būtų Kosovo čempionai laimėję, tai sakytum pelnytai ir geresni buvo. Tai čia, su kuo sutiko turbūt visi, tiesiog Žalgiris sukūrė daugiau, nors pagal ten vardus, pagal kainą, nu, galų gale ten kelis kartus Malmė yra turtingesnė. Na, ir žaidėjai vertingesni. Žaidėjai vertingesni, taip, bet toks įspūdis, kad Malmėj kažkas viduj yra sezonas ten įkarštyje, aš buvau sumaišęs, su Danai sumaišiau, kad prasidėjo, ne, įkarštyje ir tie, kaip ir švedų spaudas, galvo bus lengvas pasivaikščiamas, o vos išlindo prieš Islandus, pasirodo ten problemos yra ir matėm rungtynėse su Žalgiriu. Žalgiris tiesiog turėdamas ne geresnius žaidėjus buvo geresnis kolektyvas ir labai tuo džiaugiuosi. Dar taip sutapo, kalbėsim turbūt apie tą penktą dalį, kur šią savaitę paleido viešai, kur pernai metų tos nelaimė Žalgirio ir toks, nu, manau, kad labai realus šansas yra, aišku, Malmė vis tiek kitaip, pamatysime rytoj, bet tikiu, dabar tikiu Žalgiriu. Tai tu, tikiu, kad... tu tiki ir prieš pirmas rungtynės, jeigu vienas. Aš galvoju, kad laimės pirmas, pralaimės antras didesnių rezultatų, gal taip ir įvyks dabar, bet dabar mano tikėjimas, kad Žalgiris
gali praeiti Malmę sustiprėjo. Tu žinai, kad tas mūsų lietuviškas sindromas, mes vis tikim, o galiausiai vis tiek mes nusivylėme. Nu, bet taip sudarėm jau... ir gerėjom, tikėjom. Ne, nu, tai taip, galbūt, gal nusivils, bet vis tiek tas tų rungtynių, kurios buvo Vilniuje prieš Malmę, jau niekas iš mūsų netims ir tai buvo geros rungtynės ir geras rezultatas. Jo, bet yra kitas momentas, jeigu mes prisiminsim dar dvi savaitės atgal, tai buvo baisu, kai iš Kosovo Žalgiris grįžo, tai ne, man ta transformacija per dvi savaitės, kur tu beviltiškas esi prieš Kosovo komandą ir po to tu esi geresnis už Švedijos čempionę. Nu, dar aš vienas dalykas vis tiek, mum kaip ten bežiūrėsi tos Balkanų komandos, tai nu, žiauriai neparankios yra nu, Lietuvos futbolininkams. Aš vat, jau seniai prisimenu, kad kada mes taip normaliai prieš jas žaistume. Nu, dabar Žalgiris, aišku, laimėjo, antros rungtynės buvo geresnės, bet vis tiek toks, nors ir prastesnė komanda, vis tiek tie žaidėjai kažką turėjo. O su tais pačiais švedais, kad ir prieš 5 metus... Taip, septynerius. Septynerius, atsiprašau. 0-0, 0-1 ir ten nebuvo irgi kažkokio tai. Tai va tokios gal nu, šis paralelis, kad mum gal šiek tiek parankiau, nors jau dabar tas visas susimaišęs, ten labai daug žaidėjų yra iš kitur, bet nu, vis tiek yra ir taip, kaip tu sakai, koks prastas buvo vaizdas, tai man toks dažnai taip su Čebulino komandoms būna, kol įsivingiuoja, kol ir šiam sezone, ir praeitam vos jau ten kalbėjau, kad vos neatleis trenerį. Po to jis kažkaip... Šiam irgi? Nu, bet šiam jau gal mažiau. Mažiau. Tai bet susidėlio, tai dabar viskas irgi labai panašiai įvyko, tik žymiai mažesniam laikotarpiu. Gerai, Aurimo, pats buvai stadione. Jo. Ir... Žinai, aš žiūrėdamas transliaciją, bet aš žiūrėjau trečiadienį kitą dieną, jau žinodamas rezultatą, įvykius daugiau mažiau, bet norėjau pažiūrėti viską nuo iki. Tai aš supratau, kad aš nematau daug, kokas vyksta aikštėje, nes nu, tu sakai kamuolį, ta kamera sako kamuolį. Tu, pavyzdžiui, būdamas stadione, tu matėjai visą aikštę, tu gali pasakyti, kad Žalgiris tikrai buvo ten visą galvą, ne visą galvą, bet tikrai buvo geresnė. Ne visą galvą, bet buvo geresnė komanda, aišku, vat, kai Naglis prisiminė tą epizodą 5 ar 6 minutę, tai... Ten būtų normalų pataikę, tai vėl tu nežinai, kaip būtų besikloščiusios rungtynės, bet į tą neišnaudotą švedų progą Žalgiris atsakė trim fantastiškom progom ir jeigu Ojavusi nebūtų pats pečių išmušęs kamuolį tai iš vartų. Per greitas buvo tame epizode, lėtesnis ten būtų tadičiau. Esat matę kažką panašaus, kad puolantis žaidėjas, jau, man atrodo, kamuolys gal iš vis lėkė į vartus ir dar sugeba ten išmušti. Nu, tai aš nenorėdamas, su Ojavusi visko yra buvę. Tai, yra buvę bet... tai va, tai ir dar vienas momentas, nu, aš po to gal grįšiu dar kažkiek atgal, bet 75 minutė epizodas, kur Žalgiris yra žymiai geresnė komanda ir prisidirba savo baudos aikštelį, teisėjas rodo į 11 metrų žymą. Ir ta prasme, man iškart mintis vėl Kosovas, kur žymiai geresnė komanda nelaimi rungtynių. Aha. Tai gerai, kad ten asistentas pakėlė vėliavėlę, užfiksavęs nuošalę. Teisės buvo jau į tašką. Ir ten tikrai pražanga buvo. Ir ten, taip. Ta prasme, apskritai, aš dar būdamas stadione, nu, aš vis tiek dažnai stebiu teisėjavimą, nu, labiau negu gal negu daugelis. Įdėmiau, taip sakant. Tai ta prasme, koks didelis skirtumas pirmojo etapo ir antrojo etapo teisėjavimas. Viskas užtikrintai, viskas išlaukiama, kur reikia kortelę, kur nereikia nerodoma kortelė. Nu, šiaip... Aišku, ir grįžtant ir vaidybos buvo mažiau, jau nelyginsi čia, nu, aš kalbu apie Malmės žaidimą. Aš sutinku, bet čia šitais atvejais tos vaidybos irgi yra teisėjavimo dalis. Jeigu tu neleisi, nu, aš jau prieš savaitę kartau, jeigu vaidina ten jau kažkelintą kartą išsiunti už aikštės, neįleidi minutę ir tada baigsis tos vaidybos. Teisingai pastebėta. Žiūrėk, dėl ko aš klausiau apie tą stadioną, nes žiūrėdamas įrašą, prasla kokybė, aišku, tenais, matyt, buvo retransliacija iš retransliacijos arba kažkaip kitaip. Nu, kaip yra, YouTube tiesiog suvedžiau, man išmetė visų rungtynių vaizdelį tenais ir pasižiūrėjau. Tai visų pirma, kai buvo mušamas, ne, kai prasidėjo ta
ataka, iš kurios, sakot, buvo trys epizodai, tai vien, rodė kamuolį, kuris buvo prie Žalgirio vartų ir jis dar nebuvo palikęs aikštės. Ir staiga kamera pasistoka ir tu matai, kad Ajavusi jau varo lekia į priekį ir galvoji, kaip čia taip staiga ten kamuolys buvo, jie jau, nu, paskui suvedi, kad tikriausiai kirto tą šoninę liniją, arčiau vidurio, žalgiriečiai įvedė greičiau, ten tas kamuolys nesimaišė niekam tvarkoj. Ne, bet, pagal taisyklės, jeigu kamuolys netrukdo žaidimui, tai, tai nu, tu neturi stabdyti žaidimą. Tai tik tie, kad žinai, kai tu matai tą vaizdą, tu pradedi spėlioti, kas čia vyksta. Bet aš, taip, aš to net nepamatėjau. Nu, nes tu buvai gyvai ir tu matėjai kitą vietą. Bet dėl tų pirmų ten, tu vadinkime, trijų ar keturių mirtinų, tai aš galvoju, ten iš tikrųjų buvo tik viena mirtina. Nes bet kuriuo pačios atakos metu viskas vyko. Tu bet kuriuo atveju įmušta, Ajavusi turėjo užbaigti. Žiūrėk, kad būtų įmušęs, tai dabar mes apie tą jo nepataikymą petimi ar dar kažko, ten nieko nekalbėtume, sakytume, nu fantastika, žinai, parduodam jį kuo greičiau į Belgiją siunčiam ar dar kažkur, nes reitingas būtų tikrai pats aukščiausias įmanomas. Taip. Dabar po to, kai jisai neįmušė, kai jisai dar išmušė komandos draugo tą kamuolį, netyčia, aišku, visiškai to nenorėdamas, bet aš manau, kad tai truputį pakirto jo tą, vadinkime, kainą šiek tiek. Ne, nemanau, šiaip, nu, aš nesutiksiu. Leiskit savo paprieštaraukim. Taip, tai tie epizodai vis tiek. Visokių rungtynių visiems polėm būna. Ir, ir galų gale... Kai kuriem dažniau geros. Kai kuriem rečiau vis tiek. Ir šitose rungtynės jis buvo pastebimas. Ir jeigu dar jau einu į antrą kelnį, atsimenot epizodą Renanas, kur nu, pagailėjo kamulio, ten Ajavusis būtų iš vis vienas. O žinai, kodėl pagailėjo, nes pas Renaną buvo po Žalgirio marškinėlė, balta marškinėlė su užrašu, jis matyt norėjo labai kažką taip parodyti, ir aš suprantu, kad ten, bet kuriuo atveju tu paridenko Ajavusio ir viskas, Ajavusis realiai turi ten sekundės dalį. Bet ten nebuvo blogas sprendimas smugiuoti. Nu, kaip polėjui, ne, nu polėjas tikriausiai turi tai daryti. Negali sakyti, kad bet akivaizdu buvo, kad prie jo du, ten visai laisvas ir išris. Nu, aš tai manau pataikyk vis tiek vartininkui tas smūgis. Ne, jeigu pataikytų, jeigu įmuštų į vartininkų. Ir vėl mes nieko apie tai nesakytume, plotume atsistoja katučių. O šiaip buvo aktyvus pakankamai ir labai tikiuosi, kad toks bus Švedijoje. Taip, tai aš būčiau pratęsęs ir po to kritinio, vadinkim, pastebėjimo ir tikrai pagyręs Ajavusį, nes teko skaityti vėliau jau, kad Čia Būrinas turėjo planą, jų žaidėjo irgi, kad tai buvo planas kažkoks prieš rungtynės parengtas ir tas planas pasiteisino. Man, aišku, dabar galvoju, būtų labai įdomu, jeigu, kaip Dalius Matvejevas daro su Suduvos rungtynių apžvalga, jisai sukarpo viską, kalbasi su buvusi Suduvos žaidėjų, kuri sugeba išdėstyti savo mintis, pasakyti, kodėl čia buvo taip ir kodėl čia buvo kitaip. Būtų labai įdomu matyti Žalgirio rungtynių tokią apžvalgą išsamę, ten valandos pusantros trukmės, sukarpant, parodant, pakalbant ir panašiai. Nes aš galvoju, koks buvo čia Būrino planas. Šiaip negaliu pasakyti, kad aš tiksliai žinau, ką jis norėjo pasiekti, bet man paliko didelį įspūdį tai, ko aš nemačiau. Kaip pavyzdžiui, žaidėjas gavęs krašte kamuolį Žalgirio, atlieka perdavimą į vidurinę zoną ir aš galvoju, nu, bet čia nesąmonė, čia prarastas kamuolys, nes aš nematau, kas tai vidurinė zona darosi. Kai kamera pasislenka, matau, kad Ajavusi yra nubėgęs į šoną, nuveda kelis priešininkų gynėjus, o į vidurį atbėga laisvą Renanas Oliveira arba dar kažkas iš krašto saugų ir priima kamuolį. Ir matosi, kad yra logika, kad yra paruošta žaidimo planas ir tas įvartis irgi yra logiškas. Nes tam atrodo, Pavelyčius tai ten pervedė kamuolį iš dešinės į kairę. Bet tai nebuvo visiškai kažkoks nelogiškas, beprasmis arba atsitiktinis perdavimas. Tai buvo sugalvotas, atidirbtas ir puikiai įgyvendintas perdavimas. Aišku, dar reikia turbūt, kad šiek tiek ir košetėlis toks buvo, bet labai gražus įvačių. Ten tas dėl to įvačių, gerai, galim iškatyti prie įvačių, nes tarkim, tos pirmos atakos, aš irgi sakau, čia būtų Ajavusi įmušęs tą įvartį pirmų pasiveržimų ir nekalbėtum. Ar nebūtų blogiau buvę? Nu taip, dabar gali sakyti, bet iš tikrųjų buvo tų progų ir po įvarčio. Tai tas, nu dabar pagal tai, ką aš mačiau, man atrodo, kad nebūtų blogiau. Nes vėl žiūri, kaip žaidžia ta Malmė. Ir Malmė, nu va, tą pirmą prie 0-0 geriausią, aštriausią progą turėjo ir buvo to tas galimas baudinys. Bet ten irgi... Nu ne, ten nuošalė buvo. Tai čia tas pats, jeigu tu iš nuošalės įmuši ir sakysi, oi, kokia proga. Tai jie irgi nieko per daug aštriai nesukūrė, gal truputį ten valdė kamuolį, bet matėsi, kad, nu,
ar ne jų diena, ar tiesiog, tiesiog komandoje kažkas yra. Čia gal reikia prisiminti vartininko komentarus po rungtynių. Taip, sakė, kad, kad jo, kad švedų vartininko, kad nu, Žalgiris labiau norėjo, tikrai taip, buvo kalkanesni, o mes tokie sotūs, mes tokie patenkinti. Tikriausiai. Čia labai banaliai tas skamba, bet va tokiuose rungtynėse tai yra nu, labai matoma ir labai akivaizdu. Taip, o kalbant apie tą įvartinį lygį, kem 8 minutę įmuštų, tu dar turi visą kėlinį. Tai atrodo, tu tada įkvėpi oro, aš kaip galvoju iš Malmės pusės, sakai, nu okei, viskas, čia jau mes pabandėme, taip sakant, mažų krauju, dabar pradėsim žaisti. Ir gal jie tada labiau kontroliavo kamalį, gal Žalgiriui buvo sunkiau jau išeiti į tas kontras. Arba... Bet čia apie 80 minutę, tokia 10 minučių atkarpa buvo. Bet, bet kuriuo atveju, tiek, Žalgirio paskui jau kaip pasipylė keitimai ir Čeremė išėjo, Jerusevičius. Nu, nežinau, Kazlauskas irgi išėjo, bet ten ar jis labai buvo faktorius, aš nepasakyčiau. Jau, jis per, per pridėtą man. Gal ten pabaigoje Kuklys. Ta prasme, ta, tie keitimai Žalgirio žaidimą vėl pakilėjo šiek tiek į kitą lygį. Ir tu matei, kad vėl veržėsi, vėl smūgiai, vėl pavojingos situacijos. Tai va, o grįžtant prie to įvarčio. Nu, ar jums netrodo, kad dėl to Malmės vartininkas ten kažką kitaip įsivaizdavo tą situaciją? Nes... Nu, aš sakau, man atrodo, kad ten rikošetėlis... Lietė galvo, ir pakeitė trajektoriją. Pakeitė trajektoriją ir ten jau tada vartininkui ten nieko negali sakyti. Nežinau, jeigu aš ten būčiau stovėjęs, jeigu aš ten būčiau stovėjęs, arba tai tiesiog vat, ranka mostelės ir... Kampe būtum tai, ramė, tai visi sakytų, tai gerai, kad sakytų, nekris, tu nešok, nes maža, kad tavo amžiuje jau nebegalima. Bet kai jisai taip liko stovėti, tai aš šiek tiek subejoju, kad mes galbūt, aišku, mes matom trajektoriją smūgių iš kitų kampų, jisai matė kitaip, sakot, jeigu buvo rikošetas, aš net netreipiau dėmesio. Lietė, kad ten, lietė galvą ir toks... Ir, nu, parašiutas įsileidė. Na, bet Urega vis tiek šaunolis, ta prasme, tai. Smūgiavo, pataikė ir fantastika. Ražiu, pirkinys, kaip Bufas, Urega, dabar aš galvoju, tie pirkiniai šių, šių metų Žalgirio kas jo neša. Ne taip, kaip va, vėl kalbėsimės apie tikslo link, ir kai tu matai, kaip su mūru, kaip mūra, kaip mūroje tenais nu, kankinasi... O gal, gal jums Josifas ir... Aš labai tikiu, kad Malmėje Josifas pagaliau ims ir... Ir tada sakysi... Bet aš nelabai manau, kad jis pateks į tą startinę sudėtį, nebent po keitimo. Gerai, vienas nulis, turime vieną... Dar vienas momentas, kurį atsiminiau čia ne apie patį žaidimą, apie tai, kad Gertmanas startavo vienintelį šį kartą iš lietuvių. Okay. Ir dėl, dėl ko aš tą prisiminiau, nes mačiau vieną komentarą, kur kai pradėjo nu, stadionas dainuoti joje lietuvaičiai ir komentaras, ar tikrai lietuvaičiai, ar vis tik lietuvaitis. Ir, ir čia ir aš pradėjau galvoti, man kažkaip, kai A lygoj vienas lietuvis, jeigu būtų, kaip pernai ar užpernai, kol nebuvo tos taisyklės, nu, atrodo biški žiauriau. Europoje, nu, vienas tai vienas, nei vieno tai nei vieno. Ja, bet kuriuo atveju vis tiek paskui nuo Soliuko pakilo dar trys lietuviai ir gal kaip, sakoma, ir mažai to laiko gavo žaidybinio, bet vis tiek gavo. Nu, čia šiaip trenerio sprendimas, ne? Jeigu treneris bet, iššovė tie jo, žaidėjai. Bet aš tik dar kart noriu pasidžiaugti, kad trijų lietuvių taisyklė lygoje yra labai geras sprendimas. Patvirtinu, aš irgi, kad tai. Tu džiaugiuosi. Gali būti ir keturių lietuvių taisyklių. Net geriau bus. Viskas, Vilnius yra istorija, turime pergalę 1-0, turime vieno įvarčio persvarą, aiškia, Malmėje iš vis galime pastatyti autobusą dviejų aukštų, gal net trijų tenais, ir atsimušinėti, ir 0-0. Ne, geriau, kad to nebūtų. Va, tai tą ir noriu paklausti. Aš galvoju taip, dabar čia Burinas turėjo vieną planą, ne? Matome iš tų vadinkime, Rimvydo Čekavičiaus filmų, kad ir pernai tų planų buvo ne vienas. Jisai vienaip galėjo žaisti prieš Ferencvarošą, ten kitaip prieš Linfieldą, kai reikėjo ten tą rezultatą galbūt laikyti ar kaip tik siekti. Tai dabar, ar reikia jam keisti kažką? Nes man patiko, kaip žaidė Žalgiris, ta prasme, bet ar galima iššauti antrą kartą? Ar gali Malmė antrą kartą užlipti ant to paties grėblio? Ne, tai manau, kad jeigu tau patiko, tai didelių keitimų nebus, nes vis tiek atsižvelgia į ekspertų nuomonę Vladimiro. Aš bijau, kad nespės, nes kol mes jam... Aišku, ir bus vis tiek momentų, kurie gal ten bus taisytini, bet manau beveik, kad sudėtis turbūt... Penkių gynėjų linija, kaip to? Gerai, atidirbu. Šiaip jo, jeigu ne vien todėl, kad nulis, bet todėl, kad mažai progų tokią Malmę, kokią matėm sukūrė, tai irgi vėl, ten lyg tai pasipildė vienu žaidėju. Bet Malmė, kad ir pasipildė, ten, negalės jisai žaisti tikriausiai. Jo, tai čia galvoju, kad
kažkas panašaus, aišku, tikrai nežais pirmo numeriu ir gal nematysim tokios spaudimo karų. Va, pagavo aukštas spaudimas, taip, nu ir pradžioj. Ir tas gal buvo netikėtai Malmo. Mm. Tai taip, bet kandžiosi tikrai, nu aš galvoju, kad nebus autobusas, būdavo tas autobusas, bet ten daugiau būdavo kaip priverždavo žaidėjai ten, kur Ludogorecas koks, sakykime, ar ten Cervena Zvezda, nu, kalbant apie Čiaburino vadovavimas komandas. O matėm ir tokių rungtynių su Makabi vėlgi išvyko, kur irgi atrodo ten kontroliuoja žaidimą, šeimininkai įvarčius muša Čiaburino komandą. Tai labai tikiuosi kažkokio panašaus vaizdo ir jeigu įmuštume įvartį, tas būtų labai stiprus žingsnis. Aš bijau, kad bus visiškai skirtingos rungtynės nei Vilniuje. Dėl to, kad Žalgiris žais kitaip, ar dėl to, kad Malmė? Dėl to, kad Malmė jau žais. Ir aš taip galvoju dėl to, kad Vilniuje ir su Kosovo komanda buvo Žalgiris žymiai geresnė negu Kosove. Tai, nu, buvo žiauriai sudėtinga. Ai, bet dar grįžtant prie truputį kitų kampų pažiūrėsiu, tai vakar, ne vakar, praėjusią savaitę, kai ten vis tiek matai Žalgirio fanų tos, kaip čia, užklausimus, kas ten vyks į Malmę, palaikyti komandą, tai užėjau į bilietų pažiūrėti. Rainieriniai skrydžiai Kaunas Kopenhaga yra krūva bilietų po 10 eurų. Nu, yra. Rūpiučio mėnesį po 20 eurų irgi yra į vieną pusę ir atgal pilna. Tai dabar, tarkim, šiandien skrydis į Kopenhagą, ten nuo Kopenhagos iki Malmės yra tik per tiltą perėti praktiškai reikia ten pervažiuoti. Autobusu ten 20 eurų, man atrodo. Tai pirmin atgal 600 eurų. Tai gal dėl to, kad Žalgirio fanai jau išpirko pigiosius bilietus. Labai realu, nes tuomet aš girdėjau vakar dar su vienu žmogum kalbėjau, kuris ten su arčiau fanų yra, tai sako, kai atsirado galimybė, kad Žalgiris žais su Malmo, tuo metu dar buvo bilietai pirmin atgal po 10 eurų į vieną ir į kitą pusę, tai nu, verta rizikuoti 20 eurų išleisti ir po to jų netekti, negu dabar pirktų 600. Tikrai taip. Man atrodo, Ingvaras Butautas rado kitokį kelią. Jis regis siūlė per iki Gdansko, o nuo Gdansko keltų ir tiesiai į Malmę. Nes į Gdanską aš irgi ne per seniausiai skridau, tai ten irgi bilietai nu, labai pigus. Aš 18 eurų pirmin atgal aš sumokėjau. Paspėliokime, ar bus Žalgirio palaikymo Hebra girdima šiandien Malmė? Ar girdėsim karališkos? Rytoj turbūt. Nu, antradienį. Šiandien o kada mes šiandien įrašinėjom antradienį? Tai, o tai rungtynės šiandien yra? Nu, šiandien vakare? Taip. Taip, ane? Už kodėl galvojau, kad rytoj? Nu, sveikas tu grįžęs, Aurimai. Tai... Ačiū. Kiek reikia žmonių? Girdėsis, aišku, kad girdėsis. 200, 200. Nutaiko vis tiek ten. Bus galų gale, net gal iš Švedijos kažkas lietuvių net pasijungs. Beje, visai realu. Nes vis tiek tas rezultatas toks teikiantis vilčių ir manau, kad girdėsis. Aišku, šešėlių valdovų gal negirdėsim viso po. Ne, tai nebus, nes... Dūdų orkestrą gal bus sunkiau nusivežti šį kartą į išvyką. Be abejo, nu, tokiu atveju vis tiek bus persvara varžovų žiūrovų tribūnose, bet čia kaip futbole reikia išnaudoti kontratakas, kai tik tai nutyla šiek tiek ir... Be, o Žalgirio fanai tą puikiai sugeba. Ir jeigu tu įmuši įvartį, tai tos šeimininkų tribūnos natūraliai nutyla. Labai tikiuosi, kad oje būsi dabar vėl bus ant bangos ir vietu to, kad išmuštų kamuolį iš vartų, jisai įmuš į vartus. Tiki? Ne, tikiuosi, bet netikiu. Gerbimieji, 75-mečio proga Žalgiris turi puikią galimybę žengti, jeigu ne Europos lygos, aš apie Čempionų lygos grupės gal nelabai norėčiau, taip sakant, svajoti, bet apie Europos arba konferencijų lygos. Pergalė, kaip ir tu esi konferencijų lygos grupėse. Arba ne pergalė, lygiosios, arba minimalus pralaimėjimas ir paskui pendeliais ištraukti ir panašiai. Tai, Nagli, kaip manai? Taip. Jau? Nu, nežinau, ar prieš Malmę, bet turi papult į grupės, aš už... Jeigu
tai klausimas, ar papuls į grupės. Ar sutinki su Ingvaru, kad dabar arba niekada? Nesutinku, kad niekada. Va. Aš irgi nesutinku, nes aš čia dar ir pridėsiu Vilma praėjusią savaitę LRT LT davė interviu ir ten nu, pažymėjo tokį dalyką va, čia iš mūsų juokės, kai mes sakėm, kad čia norim į grupės papult, tai papult į konferencijų lygą einant čempionų keliu tikrai nėra labai labai aš nesakau, kad... dabar nieks nesijuokia dėl to, kai atsirado konferencijų lyga, tu nebesijuoksi. Nu, dabar esame yra... Gal, sakytų, mes norim, žaisti čempionų lygos grupėje. Nu, tai, tai tu suprastavai, kad tai yra beprotiškai sudėtinga. Nu, ir, ir dabar tai yra, nu, neįmanoma. Tu įveiksi Malmę, tavęs lauks dar dvi stipresnės komandos už Malmę. Nu, tu vis tiek kažkur tu suklupsi. Viena net nežino, ar stipresnė, nes Bodo irgi, nors Bodo jau ne ta, kas buvo pernai ir užpernai, tai čia išsipardavė, matyt, tenais. Ko gero, truputį, jo, bet čia, aišku, dar anksti kalbėt, žiūrim Malmę, bet kad niekada, nes paprastai tas tokios pergalės jūs užaugina truputį ir pasitikėjimą žaidėjų ir tai matėm iš Sūduvos. Po pirmo sezono, po to buvo dar du sezonai geri Europai. Aišku, tada Sūduvai sukrito, kad būtent ta pasikeitė sistema ir tu galėjai, taip, būdamas čempionu, net ir pralošęs tam pirmame taip, etape. Bet aš kalbu apie rungtynes su kuo jie tokį Apoelį, Kipro, Makabį, Telivau, kur jei nebūtų tos pirmo sezono tų pergalių prieš Soligorską, ten stebuklinga prieš kitas. Užtenka tai... Soligorskui, nebūtų pergalės prieš Soligorską, taip, tai tada nebūtų... ir Sūduvos greičiausiai tos pasakos taip, nebūtų. Taip, taip, tai aš galvoju, kad tos pergalės ir tokią pasitikėjimą ir klubui duoda ir žiūro visiems. Ir jau komanda stipresnė, vien dėl to. Gerai, žiūrėk, netempiam gumos, kalkime savo spėjimus. Gerai, šiandien. Šiandien Žalgiris Malmėje... staugiant, švilpiant, rėkiant daugia tūkstantiniai priešiškai nusiteikusiai miniai ir protarpiais kontratakuojant keliems šimtam Žalgirio fanų. Tai aš galvoju 1-2. Ta prasme, Malmė laimės. 2-1, na, aha. 1, bet baudinė Žalgiris išėjo. Kada pasinika Žalgiris baudiniais kanose? Aš tą bandžiau, to net Marijus Rimas ir Vilmantas Remeika, ar palauk, ne, gal ne jų klausiau. Nes šalia manęs buvo nes rungtynės. Prisiminkime, super taurėje, jau, man atrodo, du metus iš eilės Žalgiris. Jis sako, mėgdavo sakyti, Algimantas Liubinskas, kiekvienas pralaimėjimas artina pergalę ir atvirkščiai. Kaip taip sugalvojo Algimantas tokius protingus žodžius? Tai žodžiu, pendeliais Žalgiris eina toliau. Nu, žinok, nagliai, čia būtų kažkas neįtikėtina. Gerai, Aurimai, tu turi nuojautą. 0-2. Malmė 2-0 laimė. Tai. Ir Malmė juda į priekį, ne? Mhm. O jeigu aš pasakysiu, kad pavyzdžiui 1-1? Nu, labai... Jūs dažnai mėgstat pasakyti keistų dalykų, bet... Ir aš sakau 1-1, o Javusis įmuša kokią 8 minutę netikėtai iš nieko ir po to Žalgiris atkakliai, nirtingai atsimušinėja, prasileidžia 87 ir matom dramatišką pabaigą ir ant balto žirgo visi grįžta žodžiu. O Javusis įmuša todėl... Ant baltos putos. O Javusis įmuša todėl, kad jį laiko Malmės gynės už marškinėlį. Kad nebėgtų į vartus, ne? Matėm, jam sekasi nestandartiškus mušti tokius įvarčius, kai niekas... Čia kaip ir jums pasakius nestandartinius spėjimus pavyksta atspėti. Aš ieškau iš tikrųjų... Pralaimėjimo? Ne. Aš Sibetas, tai kol kas į vieną pusę Malmės pergalę, bet aš ieškau, ar yra toks dalykas išėjimas į kitą etapą. Tai kol kas nu, labai labai daug visokių pasiūlų, tai aš čia nematau taip greit. Gerai, nu bet tarkime dabar tokia trumpai dar apie perspektyvas. Jeigu Žalgiris pralaimi arba nelaimi, nu vis dėlto sakykime, iškrenta iš čempionų lygos, kitame etape, Europos lygos trečiajame atrankos varžybų etape laukia arba Jerevano Punik, arba F91 Didelenč iš Liuksemburgo. Nu, ir čia tikriausiai, nežinau, ar čia nustepsim ar ne, bet Liuksemburgas pirmavo 1-0 ir dažai savo aikštėje dabar su... Jie laimėjo Armeniją. Taip, jie laimėjo Armeniją. Nu, sakykime taip, vienas iš kelionės atžvilgių jau geriau Liuksemburgas negu Armenija. Bet žinok, reikia žaisti su pralaimėjusia komanda. Ai, su pralaimėjusia. Mm-hmm. Tai Jerevanas iš karto... Tai Jerevanas realesnis variantas.
Bet kuriuo atveju, ar žaistų prieš Jerevaną, ar įvyks ten nedidelis sebuklas prieš Liuksemburgą, Žalgiris tikrai nebus outsideris toj, ta prasme. Poroj, taip. Ir kotiruosis arba favoritas, arba apylygiai. Tai vat aš dar noriu ir šitoj vietoj papildyti tą konferencijų lygos ėjimą į grupę, būnant čempionu. Ta prasme, visi stipriausių šalių čempionai lieka čempionų lygoj. Kada tu iškrenti į Europos lygą, ten jau labai daug pačių stipriausių komandų nebėra. Jeigu čia dar nepasiseka, vis tiek stipresnės komandos toliau eina į tą toj Europos lygoj. Ir čia kas yra svarbu, kad tu negausi ten trečios Italijos ar ten penktos ar šeštos Anglijos. Nu, ne trečios, aš trečioje čempionų lygoj žaidžiu, bet ta prasme, tu negausi tų ne čempionų, o čempionų kiek Europoje yra? 50. 52. Nu, nesvarbu. Kai... Yra, jau ir pernai matėm, gavo Slovenijos čempionus ir na, tikrai Žalgiris nebuvo, ką čia nebuvo, buvo geresnė komanda, tik kad rezultatas gavosi ne toks, kokio galbūt ir norėjom. Aš norėčiau, žinau, kad Jerevano Pjuniko, jeigu to atveju, kad Žalgiris nepraeina Malmės. Vien dėl... Dabar Ingvaras Butautas keikėsi. Bet aš apie kelionės sunkumus nešneku. Galėsim beje paskelbti Ingvarui, sakė, jam reikia 500-600 eurų, kad jisai galėtų ramę sąžinę nukeliauti. Nu, tai, bet ten... Kodėlgi ne? Galim sumesti jam, paskelti rinkliavą, kontrybį sukurti Ingvarui ir ar kažką, kaip Robertas Vėžiavičius. Kas dar prie Roberto Vėžiavičiaus grįžim. Robertas Vėžiavičius čia gerai, mačiau skaičius, Roberta čia ne tai, kad pica išeis jau. A jau parašė, kiek surinko? Tai kontrybį, tu matai, kiek sumesta. Ai, kontrybį yra, ne? Kai aš prisidėjau, jau buvo 351 euras. Iš 500, kurios Robertas nustatė kaip tą ribą, kur įsigrėtų ne tik pica, bet ir tikriausiai žuvies. O aš tai galvau, žuvies. Kad tu čia tiesiogiai padarysi pavedimą. Turiu tam tikrų, nu, vėliau papasakosiu, dėl ko aš ir taip galvojau, bet po to teko persigalvoti. Tai dėl ko aš noriu Pjuniko, nes 2013 metais, kai Žalgiris irgi darė epinį žygį, jie Jerevane sugebėjo praslysti ir kas man vėliau įstrigo, kad Vilma Venslovaitinė 17 metais, po to, kai Žalgiris prarado čempionų karūną lygos Sūduvą, sakė, čia yra karma. Čia yra karma už tai, kad mes Jerevane, kad Andrius Velička Jerevane daivino, gavo pendelį ir pendelį. Žodžiu, taip suvedė. Ir aš galvoju, na jeigu tada buvo karma, 17 metais grįžo, tai gal dabar bumerangų gražinkime skolą Pjunikui ir... Velnė, čia žino su tom karmom. Velnė, žino, čia būtų labai įdomu, žinai, čia būtų vėl visokiausių, bet kad ir kaip pasisuktų istorija, tu vis tiek turėtum na, tokį gražų siužetą, žinai, vėl Rimvydas Čekavičius galėtų kažką sukurti gražos. Kaip baigės su to Pjuniku? Man atrodo, buvo lygiosios ten kažkaip ar namie tenais, nu žodžiu, reikia pasižiūrėti, čia nesu... O tai čia, ne, čia prie zubo žaidė? Taip, čia 30 metai. Tai čia yra... Ką aš kalbėjau kažkurioj tinklalaidai, galbūt kai tavęs nebuvo, kad kai Kosove vienas sužaidė sunkiai, aš prisiminiau, kad ir ta 2013 Odisėja Žalgirio prasidėjo labai sunkiai, kai jie su airiai suko ten Vilniui 2-2 sužaidė ir po to išvažiavo ir... Dar paskui buvo Pjunikas ir tik po to jau atsiskleidė ir po to staiga tapome, kaip ten tas sako, lietuvių baudžiauninkas ar halopas nepriklaupė prieš lenkų poną, o netgi atvirkščiai. Tai va, tai palauk, viskas sudėlioja mane, Aurimai, tai tu ką, ko tikiesi labiau? Tai sakiau, 0-2. 0-2 ir žodžiu, tada tau Pjunikas ar Liuksemburgas, kas tu labiau? Nežinau. Nesvarbu tau, ne? Nu, ta prasme, nežinau. Tu vis tiek kaip ir Nagra, aš irgi beje, manau, kad čia bet kuriuo atveju, nei viena iš tų komandų nebus favoritė. Taip kad Žalgirio irgi turėtų būti šansai kotiruojami lygiai verčiai, ar tai būtų Pjunikas, ar tai būtų Liuksemburgo atstovai. Svarbiausia, kad nebūtų... iš ankstinės baimės, kad čia yra Europa ir dėl to, nu, vat, imkim Panevėžio atveju, ar ne, grįžta į ją lygą, žaidžia komanda kaip komanda, žaidžia su Moldovos kažkokia ekipa, kuri, nu, tikrai nėra stipresnė už tą Kauno Žalgirį. Bronzinė. Ir ta prasme, nu, kas Moldovos bronzinė komanda? Jo, bet taip... Bet esmė, kad tu sau į galvą prisivarai minčių, kad čia Europa, čia būtinai turim laimėti ir tos, nu, ta pasąmonė dažnai tau padaro tokia meškos paslauga. Aš galvoju, kad Panevėžio viena iš prilaimėjimo pagrindinių priežasčių yra tas sau įteikimas į galvą, kad tu negali nelaimėti. Nu, Aurimai, labai gerai, kad užvedei taip kalbą, nes
iš karto tada dalinuosi šiandien ryte išklausyto Daliaus Matvejevo ir Mariaus Činiko podcasto analizė Sūduvos vienu iš įstrigusių epizodų, kai Marius Činikas sakė, kad na jeigu jau mes prieš tokią komandą, mes tai Sūduva, bijome žaisti tą drąsų atvirą futbolą, tai tada prieš ką mes žaisime prieš tą ką? Futbolą kitose etapas. Tai ar nebuvo taip, kad dabar jau perinam prie Sūduvos ir Vyborgo, kad Sūduva galbūt pralaimėjo dar trenerio planuose, strategijoje? Madingas žodis mentališkai. Bet ar čia, nes vis dėlto, ar čia žaidėjų problema, ar čia vis dėlto treneris pasirinko tokią taktiką? Laimėjo stipresnė komanda, kuri nesukūrė progų, bet kuri buvo stipresnė komanda. Tiesiog, iš tų dviejų komandų aikštėje Vyborgas buvo geresnė komanda. Žinai, aš įsijungiau transliaciją per Delfi TV kažkur 35 minutę ir ten buvo epizodas, kai iš dešinio pusiau krašto padodamas perdavimas į aikštelę ir Vyborgo polėjas nepasiekė gal kokiu metru to kamulio. Ir Aurimas Budraitis man sako, kad tai yra bene pavojingiausias epizodas šiose rungtynėse. Ir aš galvoju, palaukit, jeigu čia buvo bene pavojingiausias, tai ką tada tą pusvalandį? Tai ne bene, o pavojingiausias. Vėliau pasižiūrėjau, buvo kažkokio ten smūgių, pusprogelė tenais. Ten nebuvo pavojingi, iš tikrųjų. Aš iš dalies tai sutikčiau su Marium Činiku, kad komanda stipresnė Vyborgas turbūt sutiks visi. Nes žaidė išvykoje, laimėjo 1-0 ir negali sakyti, kad laimėjo neteisingai. Tačiau, su kuo tu bežaistum, bet kai žaidi namie, nu, turi bandyti ir tuo labiau Sūduva ir turi tų sėkmės tokių istorijų, kai su Sionu žaidė, pavyzdžiui, tai nieks nesitikėjo, kad jie ten gali laimėti, labai maža dalis, gal ne nieks. Bet tada kaip tu žaisi ten, iš viso autobusą statysi? Nu taip, tai patekti dar tankiau, reiškia. Taip, dar... bet dabar tu turi muštyvartį. Taip, ir turi muštyvartį. Ir čia būtent ir šansas namie į muštyvartį, prie savų žiūrovų turėtų būti. Ir galų gale ir tose pačiose rungtynėse, jau gale, kai pradėjo degti užpakalis, ir jį leido daugiau tokių atakuojančių žaidėjų, jau kažkoks ir judėjimas link tų vartų pasirodė. Ir jau kažkas, ten negali sakyti, kad momentų sukūrė, bet jau kažkokią įtampėlę pradėjo jausti ir Vyborgas gynybiniuose veiksmuose. Treneris džiaugiasi gynybą Sūduvos. Nebloga šiai buvo. Nebloga, bet džiaugtis gynybą, kai pats nesukūrė, tai... Nežinau, man truputį keistokai atrodo. Ir aišku, nelabai gal ir tikėjomės. Iš kitos pusės vėl Vyborgas nėra Danijos flagmanas. Jūs nieks nesitikėjo, jūs skirus mane, aš daviau lygiasias. Jūs davėt pralaimėjimus Sūduvai. Bet vis tiek kažkaip... Kokiu rezultatu? Aš 0-2 sakiau, ne? Taip, o Naglis 1-2. Kažkaip aš tikėjausi drąsesnio truputį, kad bent kelias progas, kur galėtum pasakyti, buvo proga, kur galėjo pakeisti rungtynę. 27 minutė Ozmendi ten kontra, kur buvo, kur jau tikrai galvoju, kad matė perdavimą, pasijungė, jau galvoju, bus smūgis galva, bet bene taip, ar tai šolio pritrūko, ar tiesiog ir Vyborgo gynėja šiaip tai normaliai sužaidė. Tai tokių momentų, sakyčiau, bent keli būtų, o dabar čia reikia krapštyti ir dar sugalvot. Man tos rungtynės priminė dar vienas Sūduvos rungtynės, dar prieš tą Sūduvos auksinį periodą, kai Veselinovičius treniravo ir žaidė jie irgi su Danais, su Midielundu. Ir gavo 1-0 čia, atrodo, jeigu neklystų, irgi namie. Ir džiaugiasi treneris, kad tik 1-0 gavo. Nu... Because it's only a half time. Čia tik tai pusė kėlinio, tai yra pirmas kėlinis. Ten gavo labai daug gavo. Ir man tas toks keistas džiaugsmas, bet aš pagalvoju, kad ir ta komanda, su kuria žaidė, tai jį ir dabar laikoma Danijos flagmanu. O šitie yra... Kaip paaiškėjo, nebereikalo, pernai 7 buvo, nes iš tiesų tu matai, kad tenais yra, kaip sakė, žaidėjas, kuris Premier lygoje ten, ar Lycė yra sužaidęs ten 20 taškiek rungtynių, specialiai paskui žiūrėjau, na taip, buvo tam Lycė ten žaidė, bet toliau ta karjera nebuvo įspūdinga. Bet tai pažiūrėkit, aš neskaičiavau amžiaus vidurkio, bet 20-mečiai, 19-mečiai išleidžiai. Čia Danų yra kasdienybė futbolo, pas juos ir yra taip, kad yra keli vyresni ir yra daug jaunimo. O žaidimą vis tiek valdė žmogus, kuriam 29 metai. Septintas numeris Sorensen, man atrodo, pavardė. Tai taip, per kurį visą... Nominalus gynėjas parašytas. Taip. Jo, bet nominalus gynėjas parašytas ir Tiago Almeida. Apie Tiago Almeida, tai tikriausiai visi girdėjote, kad čia ne šiaip sau buvo pasirinktas jisai polimo tuo antruoju, ar netgi pirmoju, nežinau, ten, nes Ozmendi tarsi antras polėjas, bet toks gal labiau atsitraukęs, ne? Bet Tiago Almeida buvo tas, kuris turėjo žaisti centro forvardą. Aš pasakysiu, po rungtynių,
Nu, kadangi ten išeidinėjau, daug tų futbolo žmonių ėjo, tai jie manęs klausė, kodėl to 20-to tokio nevykelio nepakeitė. Nu, ką aš galiu atsakyti, kodėl nepakeitė. Nu, ta prasme, bet šiaip grįžtant į rungtynes, nu, jis neužsikabino už, praktiškai už nei vieno kamuolio. Viskas buvo pralaimėta ir man tokie žaidėjai, kurie nieko nepadaro, po to kažkur ant 25 metro stumė į nugarą, teisėjo švilpė baudairius. Ko aš padariau? Nu, nustumė į nugarą, ką tu padarėjai? Ta prasme, bet šitoj vietoj jau atrodo eis į aikštę kulę, Mbombo. Nu, tu logiškai mastai, kad turi Almeida keis, nes jam neina rungtynės, išimi geriausią Suduvo žaidėją, nes Ausmendi buvo ryškiai geriausias rungtynių žaidėjas. Jis apskritai yra geriausias. Toj blankioje Suduvo žaidėjo mišrainėje buvo geriausias. Aš nežinau, gal jis ten gal ta, ne, jo, negali tęsti, aš tų dalykų tokia. Nežinau. Tai vat, tai dar keli epizodai, kas nu, man buvo keisti. Sužaidus 30 kelias minutes, dar futbolininkai slidinėjo aikštėjai. Ta prasme, ne tik futbolininkai, teisėjas, bei irgi paslydo ir griuvo. Tai perlaisti ir neišdžiuvo. Nu, 29 laipsniai karščio, saulė kepino stipriai. Kaip gali per pusę valandos ne... Drenažo nėra. Ne, yra drenažas. Ne, viskas tvarko. Bet šiaip tikrai buvo keista, aikštė buvo sunki. Ginantis tau gal net ir geriau truputėlį, kad tavo priešininkas atakuojantis slidinėja, balanso neišlaiko, tas kamuolys bėga, žinai. Tai aš sakyčiau, gal čia ir buvo toks sumanimas. Bet ir antram kilinį buvo prasilipas slidimų, tai ką žinai. Tai, o per pertrauką... Tu buvai stadione. Aš ten, dabar nežinau, nelaistė. Ar laistė, ar ne. Per prieš rungtynės... Nepastebėjai, kitaip sakant. Prieš rungtynės tikrai laistė. Tai turbūt ir per pertrauką palaistė. Okay. Tai žiūrėkit, dėl Almeidos, iš karto ir treneris, ir dalis ai, nu, aš, bandė aš, sakyti. Aš dar pratęsiu, tie patys futbolo profesoriai, nu, kurių sakau, ten daug buvo, tai kai vienas klausė, kodėl jo nepakeitė, kitas, tai ką tu nežinai, kodėl žaidė, treneris jį pats atsivežė. Nu ir tada pradedi suvedinėti, nu, kadangi su Migueliu Moreira, nu, man nekart yra tekę bendrauti, tai pas jį futbolas yra tik Portugalija. Visa kita yra žymiai prašiau, bet vat Portugalai ir portugališkas futbolas tai yra aukščiau visko. Jis, ir... jo, ko gero labiau pasitikė, netgi aš turiu tokią versiją, kodėl laikė, nu, gal tikėjosi, kad nu, išaus, nu, būna Sicilija išuoja vienose rungtynėse. Su Apoeliu tose legendinėse. Bet turbūt reik pasakyti, kad nepasiteisino, nes, kaip ir sakė, turbūt didžiausias nusivylimas dar jis neseniai komandoje, tai kažko laukia iš naujo žaidėjo. O treneris tai matyti irgi vėl jis nu, aš irgi taip, tokia. Aš tai bandau spėti, aš šito nežinau, kad tai yra Miguelius Moreira ir Tiago Almeida yra to paties agento nu, klientai. Nu, kažkaip, nu, pasižiūrėk, transfer market'e turėtų būti, kas agentų, kokia agentūra. Nu, bet kokiu atveju, jeigu tu pats atsiveži, nu, tu jau turi apie tą žaidėją informacijos ir tu nori jo komandoje. Aišku, gali būti, kad jis A lygoje kitoks bus, galbūt čia jam labai nesisekė. Gal pirmos rungtynės. Ja. Palauk, tai su Jonava, sakot, neišovė. Su Jonava atliko nu, rezultatyvų perdimą ir įmušė įvartį. Su Jonava. Su tokia Jonava. Ir tai buvo su ta Jonava dar iki tos Jonavos, kuri dabar yra. Bet, žiūrėkit, pareferuosiu dabar trumpai, ką treneris sakė ir ką Dalius Matvėjevas irgi šiek tiek atkreipė dėmesį. Nuo trenerio, tai Tiago buvo pasirinktas dėl to, kad jis yra žaidęs polime, būdamas ten 20-21 metų, jisai buvo polėjęs, o tik po to po truputį traukėsi vingeris, dabar jo right backas, taip sakant, jau sėda į gynybą. Todėl treneris, žinodamas, kad jisai turi tą polėjo įgūdžius, jisai įstatė į polimą, numatėm, kad nepasiteisinė. Nu, ar čia, ar pačiose svarbiausiose sezono rungtynėse tu gali tokius tu su Jonava gali daryti eksperimentus. Nu, žiūrėk, va dabar, ar tai jeigu būtų 0-0, tai sakytume, kad viskas šiandien treneris nu, yra gendys. Vis tiek ne. Tai čia dabar tavo tiesiog yra pasakymai jau mačius rungtynės, tai tu gali dabar taip. Lengviausia, aišku, mes matėme, dabar galime taip postringauti. Ne, tai bet Evaldai, tai gerai, tu pasirinkai tokį sprendimą, bet tu matai 45 minutės, matai 60 minučių. Tai aš pratęsiu dabar, žiūrėk, Aurimai, ką jis toliau, kodėl nedarė to keitimo.
Anot jo, Danų gynybos linijoje buvo aukštaūgiai gynėjai ir Thiago Almeida, puikiai žaidžiantis galvą, jisai buvo tas žmogus. Jis visas dvikovas pralaimėjo. Tas žmogus, kuris turėjo nuo visų standartinių situacijų gintis, ta prasme, jis turėjo dirbti gynyboje. Jisai prie visų, jis turėjo neleisti Danams dominuoti antrame aukšte. Čia yra trenerio toksai vat argumentas, kodėl jisai liko aikštėje iki pačio finalinio švilpuko. Gali būti, bet aišku, sunkiai suprantama, nes jo vis tiek, jeigu žaidėjas žaidžia polime, žinom, kad taip ir prie Čebūrino turi žuvę. Jis atsitraukė atgal. Taip. Atsitraukė, taip. Bet vis tiek, nu, tai, ne, tai tada vis tiek, tu turi tik gynėją, žaidžiantį polime. Ir tas argumentas, kad kažkada žaidęs, tai man primena, tu pasakai ten, kaip vartuose atsidūrė, nes kažkas prisiminė ar pats pasakėjai, kad mokyklos laikais buvo vartininku. Tai etaloninė istorija. Arba iš jau iš mano tėčio treniravimo istorijos kartą sveikatą treniravo ir buvo situacija, kai traumuoti vartininkai ir ar traumą ar kortelę gavo vartininkas. Ir ką statyti vartus, tai jis prisiminė vieną žaidėją, kuris krepšinį gerai žaidė. Nu, kad kamulį gerai. Ir pastatė į vartus, nes nebuvo išeities ir tada visai gerai gavosi. Tai čia irgi toks, bet tai vėl, čia gali mėgėjų lygoje, gali taip. O galų gale, jau, kaip Aurimas sakė, kada įmušė į vartį Viborgas? Antro kėlinio? 7-5, 7-7 kažkaip ten. Tai jau gali... Vis tiek jį išlaikė, tai nuo ko dar gintis? Nuo 0-2, kai matai, kad nu, visiškai bedančiai polime. Nežinau, aš šitą sunkiai suprantu, bet vėl. Nebent Nagli, jam 0-1 irgi yra dar rezultatas, tai kuris teikia vilčių. Tai aš užtat man priminė tos rungtynės, būtent Veselinovičiaus interviu ir džiaugsmą po 0-1, kad tiek nedaug pralošta prieš stiprią komandą. Jo, dabar... Tai, ką matėm Sūduvą, kai jau po, vadinkim, praleistų įvarčių, įmeta Mačerašvilį, išleidžia Protasovą, dar būtų, aišku, aš irgi įsivaizduoju, būtų Ausmendi ir Mbombo, ir mes matytume tą susižaidusią, galinčią kurti. Sūduvą. Taip. Šiuo momentu iš esamų žaidėjau aštriausią, sakykime, Sūduvos variantą. Jo, nes akivaizdu, kad treneris turėjo savo ten tų sprendimų, jie nepasiteisino ir jis kažkur, nu, vis tiek pats, galima sakyti, ir, vat, pavyzdžiui, Malmės treneris prisėmė atsakomybę už pralaimėjimą savo. Iš Miguelio Moreiros aš negirdėjau to, kad jisai pasakytų, kad šitas pralaimėjimas yra mano sprendimų pasekmė ir aš prisimtų. Tai čia turbūt taip ir negali sakyti, nes nu, daug dalykų veikia tikrai gerai. Pavyzdžiui, ta gynybos linija, net sakykim, su Vaidu Slavicku vidurio gynėjo vaidmenį, nu... Gerai. Aš dėl Vaido gal mažiau turiu, aš dėl Povilo Leimono galvoju, jisai šiaip nedaug žaidė šį sezoną ir aš galvoju, ar jisai vis tiek tarptautinis lygmuo, aukštesnio lygio varžovai, ar jisai atsilaikys 90 minučių be klaidų. Nu ten ta pozicinė klaidelė mušant įvartį, čia tikriausiai jau reikia specialistams analizuoti, kaip ten tas išsivinio. Jo, nu, gal ir dar Povilas nėra toks greitas, bet tu apie čia apie tarptautinės varžybės, tu prisimini, kas su Oligorskui pirmą įvartį mušė? Algis Jankauskas antrą, o kas pirmą įvartį? Povilas Leimonas. Tai dėl to vis iki šiol. Gerai. Kokią norim matyti Sūduvą išvykoje? Ne, jos tokios nebus, kokią norim. Atakuojančios nematysim. Danų komanda bus dar stipresnė. Ne, jo, čia bijau, kad vat, ir kas mane labiausia taip liūdina, kad trys Lietuvos komandos be Vilniaus Žalgirio ne tai, kad turbūt iškris, nu dar, bet jau panašu, kad iškris po pirmo, bet visos trys neįmušė nei vieno įvarčio. Palaukit, tikrai? Taip, 0-2 ten. O geras, net nepastebėjau šito fakto. Tai Sūduva turi šansą reabilituoti šiek tiek. Nu, jeigu įmuš įvartį, jau bus... O, pavyzdžiui, jeigu 1-4 pralaimės, tai čia bus reabilitacija. Bet įvartis, įvartis jau bus. Dalius Matvėjevas irgi vakar su juos, taip kažkaip... Nežinau, ar su viltim, ar net man sunku suformuluoti tą jo poziciją, bet aš kažkaip įsivaizduoju, kad jis vis dėlto tiki, kad Sūduva gali praeiti, nes kitame etape laukia gerokai silpnesnės jo, nu, Farerai ir San Marino. Žinot, jeigu žiūrėsi kitą etapą, tai taip, bet... Ne, tai jeigu žaistų dabar su San Marino, tai aš irgi tikėčiau, kad išeis su Farerais, tikėtina, kad išeitų... Tas dalykas, nu, kad ir dirbdamas to organizacijoje, vis tiek nu, turi kažkiek tikėti, tai vėl... Ne, taip tai jau 0-1, labai... čia ne 0-3, būtų 0-3, tada nėra... Optimistiškai galvoju, nu vieną įmuš... Standartą, kažkokį, pavyzdžiui. Taip, ir apsigink ir baudinės. Kiek ten trūko, kad pesta išmestų Sūduva? Geresnių baudinių. Baudinių serijos, kur irgi atrodė, kad ten jokių šansų nėra.
Jo, bet aš vis dėlto kažkaip linkęs tikėti, kad šansų yra gerokai stipriai mažiau, negu buvo prieš pirmas rungtynės. Duokite savo spėjimą dabar. Pradėsime nuo manęs, ne? Taip. Sūduva keliauja į Daniją, susitikimo su Viborgu, beje, Viborgas pralošė Danijos čempionato rungtynės, bet kaip ir... Olborgui, man atrodo. Jo, kaip Dalius ir pastebėjo, ne ta sudėtim, kurią žaidė Sūduvojus, Marijampolės, pasipakeitimų buvo, ir manau, kad jie aukojo tas rungtynės, jo labiau, kad vis tiek žaidė su stipresne komanda. Tai, okei, okay. 1-3, ne 1-4, Aurimai. 1-3, aš taip įsivaizduoju. Vis dėlto Sūduva tegul įstumė pendelį kokį nors, va, tegul padaro ir... Nu, jeigu Tiago Almeida žais polime, tai neįmuš. Tai gal skulė Mbombo žais dviese. Bet Mbombo, šiaip, kiekis te žaidė ir vis tiek savo momentą turėjo. Taip. Ir ten grinai Mbombo momentas, kuris ten turbūt sudėti... geriausias momentas buvo. Dar, kuris sudėtingas, bet... Techniškai apsis gerai. Nes tas jau. Smūgis, nu... Dar prieš tai Vaido Slavicko perdėmai vertinkime, kad irgi tas buvo viską perskrodęs, visą tą erdvę. Tokių perdėmų, nu, gal net ir nebuvo. Ten Jokičiaus tas toksai užmetimas irgi neblogas, kur toks ir vienintelis ryškesnis jo paties epizodas per tas 20 kelias minutės. Tai Aurimai, ar Anagli, kas dabar iš jūsų nori? 0-2. Aurimas 0-2. Mano spėjimą Aurimas nuvogė netyčia. Dėl to, ne, tyčia, aš dėl to greičiau pasakiau, nes aš jau pastebėjau, kad... O aš tai būsiu iš vis pesimistas ir grįšiu prie štai buvusio susitikimo su Danais, tai 0-4. 0-4. Bet vėl bus pozityvas, jeigu mano pesimistinė prognozė neišsipildė. Tai jeigu 1-4, tu jau bus pozityvas. Jau išpildyta. Taip. Ok, gerai. Gal mes pradėkim tada nuo 0-6 kažkaip. Kągi, valandėlė skirta Europos taurių turnyrams baigė, dar galbūt trupinant futbolo batono trupinėlius pakalbėsim apie televizijos transliacijas, nes jos kelia iki šiol audrų. Ai, apie situaciją. Jo, nes yra vis tiek keista, pavyzdžiui, Sūduva, tu matai Sūduvą ir nematai Žalgirio ir nesusimokėjęs. Trūksta truputį oro, tai jau kai tokias temas užkabinsim. Kadangi laikas šiek tiek įkvėpti oro. Oro įkvėpti reikia. Per diafragmą prašom kvėpuoti. Tai mes turime West Frost oro valytuvus. West Frost yra bokšto pavidalo, West Frost yra, kas čia, kūgis. Kas, čia gal, ką aš žinau. Nu, tebūnė. Lagamino. Lagamino. Ir dar žinome, kad yra dar vienas... Ir praktiškai, nu, ne, gal netilpančio į pigių skrydžių bendrovių... Yra Ryanair Lines netilpdomo, ne, neprasivežtų. Nu, tu turėtum jau susimokėti. Gerai, West Frost mūsų ištikimi palydovai, nuo pat tikriausiai kokios pirmos laidos, jau 41 kartą mes su jais. Fiziškai jie prie mūsų prisijungė vėliau, bet kantriai ir ištikimai su mumis būna beveik kiekvienoje laidoje ir nesiskundžia. Nesiskundžia, kad mes dvi ar dvi su pusę valandą... Ir net nevėluoja. Ačiū, Nagli, taip. Tiesą sakant, kada beateičiau, jie ateina anksčiau už mane. Jie būna. Taigi, savo namuose kvėpokite natūraliai grinų ir sveikų oro West Frost oro valytuvų dėka. Ypač, kai taip karšta, tai... Beje, buvo karšta, kai atėjau, bet ačiū, kažkas įjungėte tikriausiai ir dabar... Ne, tai jie jau buvo įjungti, bet čia dar kondicionierius įjungtas. West Frost oro valytuvuose esantys jutikliai kontroliuoja oro kokybę ir prisitaiko prie esamo aplinkos sąlygų. Tai jaučiu, kad čia labai gerai prisitaikė. Labai geros sąlygos. Labai sąlygos gerai. Idealios. Tikrai drąsiai kviečiu visus užsukti ir pasižiūrėti, kokiam sąlygom mes čia dirbame. Kartu su išvalytų oru į patalpą išleidžiami teigiami ir neigiami jonai neutralizuoja ore bei ant paviršių, sienų arba grindų ir audinių. Štai čia mes turime ir užuolaidų, ir kilimų turime, ir netgi ant kilimo turime dar kažką panašaus į kilimą. Apie podelį. Jo, apie podelius truputėlį vėliau. Esančius teršalus. Prietaisas efektyviai valo orą, vykdamas labai žemų 17 decibelų triukšmo lygių. Tai čia maždaug kaip Sūduvoje, ne, kai žaidė Kauno Žalgiris su Ružomberok, su Marijampolėje, tai va toks buvo maždaug Žalgirio palaikymas, 17 decibelų lygio. Ne, ten daugiau buvo. Ai, daugiau buvo? O, atsiprašau. Tai čia pas mus... Kondicionierius veikia garsesniu nei 17 decibelų. Tai va, tai tyliau negu kondicionierius, kuris veikia šioje įrašų studijoje. Taigi susipažinkite su West Frost ir šios oro valytuvus. goodair.lt. Tai prieš tai dar tas www. Vilma Venslovaitinė, Vilma Venslovaitinė. goodair.lt. Tai va, West Frost. Mūsų patys mėgiamiausi ir mėgstamiausi. Apie padukus mes galime irgi kalbėti nesustodami. Dar ko UK, bet...
Nu, paskui perskaitysim. Turim mes tų reklamų, žinokit. Tai Sibetas, pasikartuosiu, į vieną pusę prognozuoja ir Sūduvai, Malmės pergalę. Ne, tai Malmės. O tai dar daugiau turbūt. Tai kaip manote, kai tada buvo 57 kažkas, ne? Ten tada, tai... Kad Lietuvoje. A, Lietuvoje. Tai dabar kokie 75 tikriausiai jau turėtų. Ne, nebus 99,97, kad Viborgas laimė. Gerai, ai, gerbėmėjai, praėjusiu laidoj klausiau, tokį retoriškai sakiau, vat, pamatysime, ko vertas Latvijos ir Lietuvos futbolas, kai Ryga FC susitiks su Ružomberg. Aš nesupratau, kas nutiko, kodėl iš kur tas 3-0 Rygos pergalė, bet gal tai dar nieko nereiškia, apie Lietuvos futbolą nieko nesako, tiesiog mums nepasisekė. O jiem pasisekė, matyti, ir net 3 kartus Latvijams. Ar iš tikrųjų tie Slovakai buvo tokie silpni? Aš nemačiau, aš nieko negaliu. Irgi nemačiau irgi tų rungtynių, bet... Ne, ne, aš turiu mani su Kauno Žalgiriu, kai vis tiek žiūrėjote rungtynės bent ai, vienas. Su Kauno Žalgiriu? Kai 0-0, pavyzdžiui, Marijam prisužaidė, nu tai, ką aš žinau, tai netrodė, kad tenais jie visą galvą geresnė. Bet tai daugiau, jau, nu, matai, sukūrė momentų. Supranti, Evaldai, prie... Kada žaidė Marijampoliai, Kauno Žalgiris, aš ten irgi rungtynių nemačiau, bet... Yra tas momentas, kad tu jau pradedi rungtynės su 0-2. Čia tu pradėjai rungtynės nuo 0-0, tai čia truputį kita situacija. Okei. Okay. Na, bet tokiu atveju Ryga FC parodė, kad galbūt Latvijos futbole šiek tiek kitokios. Ne, nu, tai jeigu tu perki žaidėją už daugiau nei už 1,5 milijono iš Kroatijos... Gerai. Aš... Jie durnį galėjau pasakyti. Ne, Goricos, ar ne, jie nusipirko. Bet jie jau žaidžia tikrą futbolą, ta prasme. Tai jau yra... kur, nu, Lietuvoje vis tiek dauguma yra ten kapeikų skaičiavimas. Ten jau yra, nu, futbolas, nu. Apie kapeikų skaičiavimą, tai dabar po 29 turo rungtynių komentaruose su treneriais visi paklausdavo, na, tai kaip dėl komplektavimo per tą transferų langą. Tai Džiugo trenerio atsakymas buvo, mes skaičiuojam kapeikas ir dėja nega, nu, tai kaip ne kapeikas, bet supras, kad centus. Esam neturtingas klubas, neturtinga komandėlė ir negalim sau leisti čia kažkokių prabangių pirkinių. Tai. Kita vertus, dabar apie Rygą dar ir užom Beroką, nors čia gal netiesioginis Lietuvos futbolo palietimas, taip sakykime, aš dar palaukčiau antrų rungtynių. Aš negalvoju, kad Ryga tiek stipresnė. Aišku, kad ne. Bet jau nuo trijų, žinai, čia. Būna, kad susiklosto rungtynės. Taip, nu, tai ir Sicilija, kai 3 įmušė, irgi 3-0 Sūduva pirmavo. Bet, tai ką, o tarkim, būtų kitam turė susitikę su Rygos komanda, tai nu, nebūtų to paties. Apoelis turiu menį. Nu, tai ne. Bet kuriuo atveju mes po praėjusios laidos kažkaip nuskambėjo taip, kad maždaug štai mūsų jau du klubai iškrito, o štai Latvijų visi žengė į priekį. Tai dabar irgi Latvijų dvi komandos pralaimėjo pirmas rungtynės. Ne, nu, Latvijai skiria daugiau pinigų. Latvijų šiandien, konkrečiai šiandien turbūt yra nu, aukštesnis lygis. Tai va dėl to aš norėčiau, man tokia mintis gimė, žinai, ne Baltijos futbolo klubų lygos ten maždaug formate, bet bent Baltijos šalių čempionų trijų komandų turnyras. Pavyzdžiui, pasibaigus sezonui arba prieš sezoną, komercinių pagrindų tiesiog. Pirmą vietą ten 100 tūkstančių, antrą vietą 50, trečią pats susimoka visiems kitiems. Turnyrą remia Evaldas Galubauskas. Sibet prognozuoja, kad Liutauras Varanavičius, jei nebūtų išvaręs į Kiprą tenais investuoti pinigų, tai tikrai būtų šitą idėją gyvendinęs 100%. Gerbėmėjai, Lietuvos futbolo... Liutauras Varanavičius, beje, įsitraukė į diskusiją futbolas LT paskyroje. Apie ką? Apie futbolas LT? Aš dabar neatsimenu. Apie transliacijas. Tai, apie transliacijas, ko gero, taip. Bet pagvildensim dar truputį. Jūs turite nuomonę apie transliacijas? Aš tai turiu. Labai gerai. Nes tu dirbi Delfi, tai tu tikriausiai būsi už tai, kad visą turi transliuoti Delfis. Nu, ką, ne, o kodėl aš dirbu Delfi? Nes, nu, tu transliuoji, tu komentuoji Delfi. Nu, tai pakviečia ir komentuoju, bet tai... Nu, gerai, aš dirbu Delfi, todėl visas rungtynės turi transliuoti Delfis, jeigu taip jau pažiūrėsime, prieinamiausias kanalas. Nu, bet čia mes vėliau. Lietuvos futbolo lyga, 4 rungtynės ir buvo tam tikrų džiugių akimirkų Aurimui. Ir, manau, buvo tikrai labai džiugi akimirka Vilniaus Žalgiriui. Ir manau, kad ir Naglis Miknevičius sakęs apie tai, kad Jonava nustebino, irgi džiugiu tenais buvo. Tai pradėkime nuo Riterių ir Džiugo. Mes turėsim dar skambučių, beje. Tai, aš... tai gerai, kad pasakėjai. Kam mes jau dabar skambinsime? Ne, tai kada prieisim prie tų komandų. Gerai. Riteriai Džiugas, 2-1, rezultatas atrodo, kad viskas šiandien pagal tą lentelės. Kas spėliojo jūs? Ką mes spėliojame? Taip, Naglis spėjo, kad bus 1-1, Evaldas...
2-1. 2-1 Riteriai, Aurimas širdyje irgi tikėjo, kad bus 2-1 Riteriai, bet nesakė. Tikėjo, kad bus daugiau. Jo, bet šiaip, aišku, jeigu ne Rokas Filipavičius, tai realiai Nagli būtum... Jeigu nesiskaito. Nesiskaito šitoj srity. Tai va, tai aš šiek tiek apie tarptautinį futbolą nelabai, bet va, A lygoje tai gaudausi truputėlį, tai pagavau šitą bangą. Bet gerai, čia daug gal šnekėti apie tas rungtynes ir nėra prasmės. Jau daug pasakyti apie tai, kad Rokas Filipavičius yra džiugo baudėjas. Ir kad džiugas prasileidžia bene per paskutinės keturias. Nuo 8-5 minutos. Tai va, tarkime, tas prasileidimas džiugo. Čia su kuo susijęs? Nes treneris pasakė savo nuomonę, kad čia visiškai anaip tol džiugo nėra treneris. Nėra jokio tendencijos. Jis taip turbūt tokia jis sakė, kad buvo. Tai nėra fartas, nėra, kad nesiseka ar kažką sakė. Tai yra koncentracija. Concentration. Viskas. Kad tu prarandi koncentraciją. Tai manau, tiesiog ant juodos bangos yra... juoda banga pagavus komandą dėl to ir neina, bet pagal tai, kaip įžaidžia, tai aš džiaugiuos, kad Riteriai jau visas ketverias rungtynes su džiugu sužaidė ir dabar atrodytų nuo bangos 7 taškai kaip ir daug yra, bet pagal tai, kaip jie žaidžia, nu jie turi pradėti rinkti taškus šiek nu, kitaip. Arba sulūš ir nepradės rinkti taškus čia. Kad sulūš, tai nemanau, vis tiek tai yra vėl tas sulūžimas. Devinta vieta tai nėra iškritimas iš lygos. Bet peržaidimas. Peržaidimas. Tai be to dar dabar turbūt sekančios bus rungtynės su banga į tarpus. Vėl, ne? Ja. Kiek galima. Ai, čia, tai dabar ketvirta. Kaip Andrius Kerla sakė, jo, nu, aš pacituosiu vėliau. Tai va, o šiaip tai jo toks truputį, nu kaip irgi banaliai nuskambėtų į bažnyčią, eina kažkas... Ne banaliai, tokio... ką jūs nematėt tikslo link? Kur ne, kažkas praleido visą pirmą kėlinį bažnyčioje, taip supratau. O man ten irgi nu, truputį kritikos jau ir meselėjos. Man pasirodė truputį taip... Tai galėsite režisieriui išsakyti šitas. Ne, bet šitas... tai buvo iš tikrųjų. Ir rimtai? Po to taip. Taip, po to išsiaiškinau, bet man toks atrodė, nes aš nežinau tam tikrų dalykų, bet ten pasirodo ne pirmas atvejis toks buvęs, kad... Bet čia grįžkim prie džiugo. Taip. Tai jo, nesiseka, netgi toks juokais pasiūlymas prasileis pirmą kėlinį arba pradžioje, tai po to bus laiko dar kažką padaryti. Tai jie tai ar padarė, prasileidavo nuo Borovskio kokį gražuolį prasileidavo, ne? Ja, bet... Aišku, Filipavičius privalėjo tenai įsimušti ir būtų... Jo, bet dabar man tas dar vaizdas, kaip jie gynėsi Telšiuose, kaip nuo bangos prasileido, dar stovi. Ten apskritai gynybos nebuvo, kai 90... Ten tik vartininkas gynėsi, man. Nu, bet žinai, aš po rungtynių dar su Martynu persimečiau keliais žodžiais. Martynu Armaliu, tai nu, jis sako, realiai mes su nauju treneriu vienas rungtynės, kurias sužaidėm blogai, tai buvo su banga. Nu, kur ryškiai blogiausios rungtynės. Pagal žaidimą, bet jos buvo svarbiausios, vienos ir svarbiausios, nors visos. Nu, bet nepaėjo, bet ten, kai tu prasileidi 8-5 plus ketveriuose ir ne tai, kad tu gali prasileisti, ar ne, kai... Ten 3-1 ir va, Dambrauskis 4-1, 9-5 minutė. Viskas tai, aišku, tai, tu tokie neskaičiuojami. Tai čia lygiai tas pats, sakykim, iš Riterio pusės, kad komanda įmuštų 8-8 buvo su banga, kad įmušė, bet 90 plus, kad įmuštų įvartį, kuris lemtų taškus, aš neatsimenu, kada paskutinį kartą tai buvo. Nu, tai tikėsimės, kad čia tokia juoda juosta, jį vis tiek baigsis, aišku, gaila truputį džiugos ir galių, nes, na... Atėjo per pertrauką... Tuo vienos ir galios gaila, palauk, ten, kuris skandavo, dainavo, ten daugiau. Ten gal... Bet mažai šį kartą, nu... Nu, bet kaip ir sakė, savaitės tokia diena, kad gal ir... Beje, buvo dar įdomus momentas, šiaip žmonių buvo ne tiek ir mažai, bet... Žmonės, kaip visada, ėjo į aną pusę, nu, kur kameros matytus. Taip. Ir ten buvo taip karšta, kad... Jie ištirpo paskui. Ne, jie ateidinėjo. Vat ta pusė, aš nežinau, kiek oficialiai užrašyta, bet aš manau, kad galiu net per 200 žmonių būti. Nes nu, šita tribūna, kur nu, iš federacijos pusės, nu, buvo tikrai tokia, nu, gal nepilna, bet... Arti pilnė. Nu, ir... Tokia. Jautės, kad yra žmonių.
Nu, okei, okay, dabar bandau pamatyti, bet ne, čia šita... Tai man... va, tai kol Evaldas ieško, tai aš labai trumpai nubraižysiu diagramą tų rungtynių. Riteriai labai galingai pradėjo, nes jau antrą minutę įmušė įvartį, bet ten su ranka truputį pasitaisė kamuolinį. Aukštas spaudimas, viskas, ir iki Borovskio įvarčio, nu, jautės lygių skirtumas. Tada įmuši įvartį ir sustoji. Ir ne pirmas kartas, kai tai buvo. Tada, nu, aš neįsivaizduoju, kaip penkių gynėjų linija gali tokį įvartį praleisti. Nu, tai, kai Akselis Kalermo vietu to, kad eitų į kamuolį ir žaistų į kamuolį, jisai kažkaip traukiasi ar bando tik tai imituoti, nu, taip ir prasileidė tenais. Ta prasme, meta auta, nu, iš užrybio dar... Nu, negali sakyti, nu, ten nemariaus Stankevičiaus metimai, kurie vos ne kaip kampinis. Nu, žiauriu. Ir antrą kėlinį Džiugas buvo geresnė komanda. Tai ta prasme, kad Riteriai įsigelbėjo, tai čia... Jau ir sėkmės buvo. Tai nemažai. Palaiko jūsų komandos top 4, top 4 viltis? Nu, bet, žinai, bet iš kitos pusės... nu... Tos komandos ir laimi, kurios sugeba ir sunkiose situacijose rinkti taškus. Ok, naujokai Riterių. Nikola Eskič ir Dejan Miličevič. Šiaip, kiek stebėjau, nu, jie nebuvo tai, kad, pavyzdžiui, kaip Filipė Brisola, pirmose rungtynės, tu matai iš karto, nu, jis toksai išskirtinis, tu jau matai, kad jis gali dominuoti. Jie kokybiški man pasirodė, bet dar matyti jiems... Dar nu, vis tiek. Sportinė forma dar nepatėjo. Jie iš Serbijos čempionato atvykė, kuris jau kada baigės. Gekužė. Tai va, tai jeigu šitas Niko... Dar su kažkokioj komandoj ar peržiūroj buvo, ar treniravo su kažkuo, tai dar ten kažkiek kontrolinių rungtynių žaidės, tai Dienas iš vis be nieko atvažiuoja, nu tai aišku, kad jam sudėtinga buvo. Bet nieko, tikriausiai vis tiek, Felipe jau nebegrįš, ne, šiais šį metais. Sezoną, ne. Šį sezoną, tai reikėjo papildymo ir ne, vidurie bus vis tiek solidus du žaidėjai, nu, tokie galinti. Tikrai pats vidurys, aš taip galvoju, kad tai, ką su Džiugu žaidė, tai dar nei 50% savo potencialo, nu, nes treniruotėsi jie jau dabar atrodo, nu, gerokai kitaip. Ok, dar Gytis Paulauskas, Arturas Dolžnikovas, ten dar kažkas, kurie prisidės, nu tai aš vis dar galvoju, kad nors Aurimo iškelta kartelė top 4 dabar šiek tiek pasistumėjo žemyn, jau man nebe taip atrodo viliojančiai, bet kodėlgi ne, gal pabaigo, jeigu traumos atsitrauks truputėlį, nu, tai bet dabar jau nu, atsitraukinėja, dabar jau, nu, realiai kas, nu, Felipe aišku negrįš ir Badmusas dar. Ir Badmusas, turbūt, kad jau negrįš. Nes Gytis ir sirgo, ne, o ar Dolžnikovas kaip po tų rungtynių įmuštyvo čia Šiauliuose, man reikės. Nu, tai juk traumą patyrė. Ok. Europos taurių rungtynių nelaimėliai, Panevėžys ir Kauno Žalgiris. Ir čia paradoksas kažkaip irgi. Aš irgi tikėjausi, kad panevėžiečiai bus gilesniai dobiai, bet ką žinau, iš to vaizdo susidarė įspūdis, kad Kauno Žalgiris kažkoks yra visiškai išsibirėjęs. Nu, bet pirmą kėlinį gal Kaunas geriau žaidė. Gal iki Vaitkūno perdavimo to, kur jisai, matyt, kitaip įsivaizdavo tą žaidimą. Tai čia Vaitkūno perdavimas, Dabkaus nesusikoncentravimas. Ten šiaip beje ir dar, kadangi Vaitkūnas perdavinio kamuolį, aš galvoju, jisai bandė atlikti perdavimą per visą tą, vadinkime, ištė. Bet jisai ten buvo kelyje dar ir savos komandos žaidėjas, kuris praleido tą kamuolį, net realiai matyti irgi tas nesusipratimas, nesusižaidimas, nes būtų pasistabdęs. Jo, bet Vaitkūnas perdavimą atliko ne prie savo vartų, iš kitos pusės tai dar buvo laiko išgelbėti situaciją, o šiaip Egidijui tai labai nesėkmingos rungtynės, nes ir antras įvartis ten, man atrodo, po pražangos buvo pelnytas po standartų situaciją. Nu, ten Girdvainis antrą, man reikės, pramušė, ne? Ten, jo, nu, jisaus, bet pats epizodas gavosi. O šiaip, kaip ir sakėjai, kad Kauno Žalgiris ne, nu, toks nekoks, neaiškus, tai jis ne pirmą, ne antrą, bijau, ne trečią kartą sezone ir taip, traumos, dabar ten mačiau. Sakė, galima start nesudėti sudaryti, ar bent jau 11-ką iš traumotų žaidėjų. Jo, Kauno Žalgirio? Taip. Tai manau, kad taip. Susiečiau su prieš tai, va, mintį apie ketvirtuką Riterių būtent, tai man Riterių realesnis atrodo ketvirtukas ne vien dėl Riterių žaidimo, bet ir dėl konkurentų, dėl Sūduvos ir Kauno Žalgirio, kur ten
galvoju, vis įsibėgės, atrodo, jau yra kažkokiu prošvaišiu žaidime ir plumpt. Dabar vėl, dabar buvo svarbios rungtynės, buvo rungtynės, kuriuose tu laimėk ir kabinsies ir toliau. Dabar vėl nulis taškų, kas kad tu ten žaidėjai gal geriau 20 minučių, bet tai ten pirmo kėlinio, sakykime, bet rungtynės 90 minučių ir Valdas Urbonas teisus, aišku, sakydamas, kad įvartis pakeitė rungtynę, Panevėžys, kai įmušo. Bet kaip originalo, ne? Taip. Bet... Kiekvieną kartą skamba kaip iš naujo girdėtum šitą dalyką. Iš naujo, jo, nes kitokią intonaciją gali pasakyti. Bet jo. Rungtynės kainavo postą. Kai kam. Taip, ilgai lauktos permainos Kauno Žalgirio trenerių štabe ir nekartą sulaukėm klausimo, tai kadagi ar ne laikas, o jau gal. Ir Kauno Žalgirio vadovybė ėmėsi griežtų ryštingų žingsnių ir atleido fizinio rengimo trenerį. Aš beje, Marijampolį mačiau Eimantą Pūrą, buvo kartu su Laimiu Bičkausku, buvo Donatas Vencevičius. Kaip aš nepaklausiau jo dėl Vygrį kažkaip taip... O prie ko čia Vygrį? Nu šiaip įdomu. Ai, nu įdomu, taip. Tai, bet žiūrėkite, atleido vis dėlto fizinio rengimo trenerį. Nu, čia ar, ne tai, kad, pavyzdžiui, galėjau pradėti nuo administratoriaus arba nuo to žmogaus, kuris padavinėja kamuolius. Lukai. Griežtai iš karto jame parodė trenerių štabui, kad čia nėra neliečiamų žmonių ir kad čia visi gali patekti po tą karštą permainų ranką. Na vėl, dabar čia aišku, man tai įdomiai, kad pačiam Luko pranešime antraštai nebuvo apie trenerį, bet visose žiniasklaidos priemonėse antraštai buvo pakoreguota. Jo, tai toks man šypsenėlė, nes aš taip ir supratau, kad tai bus ir ne, kad pakoreguos antraštas. Jo, nes tai vis tiek yra svarbesnė žinutė. O šiaip, nu, šiaip ten turbūt jau užsidegė visos raudono šviesos ir nu, žinai, jokais, bet Kauno Žalgiris 7 vietoje, nepaisant to, kad turi dar dviejų rungtynių tą rezervą, 6 taškų rezervą, bet jau su tais 6 taškais Riterių nepavėjo. Kita vertus, aš jokaudavau... Tai reiks dar surinktų 6 taškus. Taip, būtent, kai renka tokiais tempais, jokaudavau dar sezono pradžioje, klausdavau tokį klausimą, kada aplenksite Šiaulius. Oho. Ir jokavau, o dabar žiūriu, jau vidurys sezono ir tas visai nejuokinga iš tikrųjų. Ir pagal Šiaulių žaidimo trajektoriją kylančią, tai panašu, kad... Tai būtent, tai, nu, nėra daug šviesių horizontų. Aišku, vėl Baliulinė buvo, ne, vėl traumuotas, tai irgi svarbu žaidėjas, nu, ir tas... Bet čia žinai, bet aš pavyzdžiui, nu dabar mes juokiamės iš to Šarūno Bičiušo atleidimo, ar ne, bet nu, Kauno Žalgirį šį sezoną traumų skaičius yra nu, neproporcingai didelis. Tai į ką dabar vadovas žiūrės? Nu, tai nu, jeigu yra teisingas paruošimas, viskas... Nu, negali būti tiek traumų. Bet aš tik atreipsiu dėmesį, kad ne fizinio rengimo treneris sprendžia, koks bus paruošimas. Jisai pateikia savo pasiūlymus vyriausiajam treneriui ir vyriausiasis treneris diskutuodamas turi, žinai... Nu, čia taip, jo, turėtų būti. Tai todėl vėl kar dabar viską nei mes ten žinom situacijos. Ne, tai jolab, kad tas Šarūnas Bičiušas, nu vis tiek, Lietuvoje šis vaizduoju vis tiek yra vienas geresnių. Taip, klaidų turbūt visi daro, bet vėl viską suverst vien ant fizinio negalėčiau, nes net ir su tais tokiam traum, su tokia sudėtim, jie, pavyzdžiui, laimėti prieš bangą tokias rungtynės arba prieš Šiaulius, čia namie rungtynės, kai turi 5-6 realias progas, vis tiek tu turi su tais žaidėjais laimėti. Laimėktas rungtynės turės jau daugiau taškų. Ir... Čia žinai, kaip būna, pavyzdžiui, Kauno Žalgiris vis tiek, galbūt praėjusiais metais kažkur daugiau fartanula, tai dabar savo... Karma, vėl, ne, grįžta. Mm. Eli vėl to grįžo, šiaip nesitikėjau. Nesitikėjau, tai kad taip greitai grįš ir aišku, jis nebuvo toks, kokį ten matydavome ten anksčiau, iki tos traumos vadinkime, nes tokio truko aštrumo, bet nu, tiek nedaug tai reikia vis tiek komandai. Dar yra vienas žmogus, kuris sutraukia varžovų dėmesį, ten gali iškišti vis tiek pasiuką ten kaip
Tautvido Eliošio tokį iškišo, kur galvoja, tu smūgiuok Tautvidai, ten jis bando dešinę koją atlikti. Ar jis bandė perdavimą atlikti, smūgiuok kairę koją, gal pataikysi, bus įvartis. Bet, nu, Panevėžys iš šitos situacijos realiai tai išeina, matyt, maksimaliai spaudės, ką tik galėjau. Pagal Valdo Urbono geriausia tradicija. Čia yra Valdo Urbono vizitinė kortelė. Kaip keista, ne? Nu, ir būtent ir tas vėl prisiminus Valdo Urbono Europoje nėra sėkmingas treneris, tai pagalvos. Tai tokias, visiškai ne. Tokias rungtynės, ir kai pralošęs prieš tokias komandas atrodo, kur turėjo laimėti, ar bent buvo bet Lietuvoje va, vėl dar kartą eilinis nežaidė geriau ir vis tiek laimėjo. Trys taškai. Tik dėl to, kad nėra sėkmingas, prisiminsiu, kad su Žalgiriu 18 metais jis vis dėlto įveikė du etapus, įveikė Farerų ir Lichtensteinų, ten tas antrasis komandas. Apie tas nėra sėkmingas, gal tokie pralaimėjimai, kurie nelaukti pralaimėjimai, nu, tai. Nes ir Moldovos, ir grįžtant ir Estijos tas klubas, nu nebuvo tie klubai, kurių ten bijojome prieš. Aišku, ten vėl, jeigu grįžtumėm tą trakų su Nomekaliu Dvikova, tai ten buvo irgi žiaurus traumų skaičius, kai aš dabar grįžtu ir man... Kas fizinio rengimo treneris buvo? Leo per Agurin. Beje, Leo... Sugrįžo į Panevėžį. Gerai, kad baigėsi Europos taurių turnyrai, jau viskas, nebėra tos grėsmės. Dar apie Panevėžio eilutę Aurelijaus Karbaliaus buvo labai, labai efektinga. Nežinau, kas ten įkalbino. Linas Jocius, kur nu, mes žinom, kad Panevėžys yra atakuojanti komanda, bet be Elivelto. Kurianti komanda. Ne, bet iš tikrųjų, tai būtent aš tai taip supratau pagal logiką, kad ten jis daugiau apie Elivelto ir kalbėjo. Kad, nu, jis, aišku, nu, vis tiek, jis reiškia, kad Panevėžys kuri... Ne gynybinė, o kurianti, nu kaip, ne? Antram rate lygus jau buvo ir negynybinė komanda. Visą pirmą ratą 1-0 ėjo. Jo, bet aš vis tik, būtent, kad ten akcentas buvo būtent apie Elivelto, nes Elivelto tai yra kurianti žaidėjas. Ir ten jo prarado ir nemokėjo atseit žaisti. Nu taip nu, yra logikos, jo, aišku. Toks neturėjo plano B. Jo, bet kaip visą šitą mes pamiršime, o istorija liks pralaimėjimas Moldovos trečiai komandai. Bet kita vertus, Panevėžys, na, yra vienintelis likęs realiausias kandidatas ar lygoje dar šiek tiek pakedenti Žalgiriui tas plunksnas, nervus. Be abejo, su sąlyga, kad Žalgiris pabaigs savo jo, Europos... kandidatai. Dar ir antras, dar antrą matote, aš tai antrą jau nurašiau. Matau. Jonava? Pat Žalgiris. Taip, ačiū Nagli, taip. Ja. Nes kita vertus, jeigu Žalgiris užbaigs kelią tradiciškai rūpjūčio pabaigoje Europos tvarėse, tai turės rudenį laisvą ir galės koncentruotis į... Mesgi sakėm, kad neužbaigs. Jūs taip sakėte, aš tik tai tikiuosi, atsiprašau. Gerai, keliamės Jonavą. Jonavą, ten turėjai gerą laiką. Jonavoj. Žalgirio tikimybė 29%. Išeiti į kitą etapą. Nu, čia, o kiek Malmės tikimybė tada, nes bus dar lygiosios. Palauk, išeiti. Trešdalį. Apie Sūduvą tikriausiai jau ne... Da, aš užklausiu. Okay. Čia Sibet prognozė. Taip. Jonava. Taip, Jonava. Taip, galvojau, žinau, kad teks komentuotas rungtynės, praleidau pusę dienos sode, daugiau net, nes sodas pakeliai. Atsipalaidavai, nes... Atsipalaidavau, nusimaudžiau, nuvažiavau, žiūriu, ten nedaug žmonių, bet po to girdžiu, eina kita pusė ten, kaip yra ta dirbtinė aikštė, eina tokia šutviukė gerąją prasme. Keliolika žmonių ir skanduoja. Nu, galvoju. Ką, Hegel man skanduoja? Ne, taip kažkokius šūkius nesigirdi. O, galvoju, nu čia iš Šiaulių. Aš tai galvočiau, gal Vladimiras Čiaburinas bando legionieriui kažką paaiškinti. Bet čia Jonava ir Šiauliai. Tai, galvoju, iš Šiaulių čia kažkas atvažiavo gal. Nu, pirmas, fanai kažkokie. Na, pasirodo, ten vokiečių kreiviai. Turbūt iš ten Rukloj dislokuotų gavo laisvą laiką, nusprendė tą laisvą laiką praleisti stadione. Labai linksmai nusiteigė, pozityviai atsisėdo, jie ten truputį kitam šone nei praktiškai
Atėjau jie jau, kai prasidėjo apšilimas. Iškart užsimesgė pokalbis tarp Petro Kušliko. Nu, Petro dar su... O kokia kalba jie kalbėjo? Nu, kaip čia Būrinas su savo futbolininkais. Petro iš pradžių rusiškai kalbėjo dar iki vokiečių ateimų su sirgaliais keliais, kurie sėdėjo tribūnų viršuje. Tai tas, logiška. Tai tas pokalbis puikiai ir man girdėjosi. Paaiškino, kad ten pasikeitė daug žmonių, sakė, viską pakeičiau gynyboje, ką įmanoma, pasirodė ten ir buvo tiesos. O po to jisai atėjo su vokiečiais, užmesgė pokalbį, ten pusiau. Aš atsiprašau, sudovos tikimybė 5%. O, kaip palaus stiprumą. Silpnesnio alaus. Silpnesnio, jo. Ir jis su vokiečiais susibendravo ten, oi, oi. Tai štai kodėl Kličko, jis kažkaip taip, Kličko yra susijęs taip, su Vokietija. Jis po to ir po rungtynio sakė, kad sakau, ką jūs ten kalbėjote, tai aš sakau, aš, kadangi Kličko Vokietijoje gerai žinoma, aš ten sakau, kad aš jo Kličko ir jie ten pradėjo šauks plot. Nu ir žodžiu, tas palaikymas tų vokiečių taip jautėsi net per apšilimą, kai smūgiavo jo nova į vartus, tai net kas ten nutiko, pasižiūriu, pasirodo smūgiai į vartus ir įmuša į vartį. Ir jau jie reikia. Nu, iš tikrųjų, tokį davė toną rungtynėm ir jie iš tikrųjų užvedė ir prisirinko tų žiūrovų, nelabai daug, bet buvo jų jau kitoj daugiau pusėje ir užvedė. Ir kiekvienas sėkmingas epizodas jau ten perėjimas per pusę aikštės jau kyla triukšmas. Ten jie pasidarė tokį smagų šou ir savo, ir kartu užvedė tribūnas, ir dar humoro irgi to su tų greitųjų sirenom imitavimu. Tai tos rungtynės, ir man atrodo, netgi persidavė į aikštę jonaviškiam. Jonava tikrai žaidė visai neblogai. Pirmam kelnys Šiauliai praktiškai Jukia nieko valdai, nesukūrė. Aparatą. Ir taip ir gavosi tokios gan kovingos rungtynės. Antrame kelnyje atrodė, kad jau Romanovskis uždarys rungtynės, bet Juozas Lubas sako, ne, dar debiutas, tai įkišo koją į tarpdurį, dar neuždarom. Nu ir trečias įvartis, aišku, po trečio įvarčio jau buvo viskas aišku, bet bendrai visai tas vaizdas nebuvo toks, kokį matėm Jonavos. Ne A-lygoj debiutas, bet su Jonavos marškinėliais. Ten tų debiutantų Jonavos gretose buvo tikrai daug ir dar aš supratau, kad būtų ir dar daugiau, jeigu jie būtų įtraukti į protokolą. A, ten gavosi būtų. Geras toksai kuriozas, kad Gabrielis Nikonovas rengėsi, jau jam eiti į aikštę liepė treneriai. O Naglis sako, palaukit, jūs neįtraukusite protokolą. Matau, kad marškinėliai žiūri, koks čia žaidė, žiūri, protokolė nėra to žaidėjo. Bet atsimenat pernai, kai buvo pirmoji lygoje situacija, kai Kazlų Rūdos Šilas žaidė su kažkuo ir įleido ir po jo. To su Šiauliais žaidė. Jo, buvo. Ir 0-3. Ir 0-3. Jo, nors... Nu, čia 1-3, nu, bent čia, jau iš Juozo Lubo įvačio netiks. Gavo tada, man atrodo, ketvirtas teisėjas gavo pylos. Tada, nu, kas yra logiška, aš nežinau, bet kas būtų logiška, nes visų pirma, kai, nu, gerai, ten, sakykime, su treningais, tu gali nepažinti žaidėjų ir tu leidi sėdėti, bet jų turi būti, nu... Tiek skaičius atėti. Tiek, kiek turi būti, o ne daugiau. Šiaip, Nagli, žinai, aš dabar galvoju, mes prieš tas rungtynes kažkaip analizavau ar peržiūrėjome Jonavos žaidėjų naują tą papildymą, legioną, ir su tokia, nu, šiaip senėlė vis tiek, kažkas ten po 4-5 metų grįžta, nežaidęs. Kažkas iš ketvirtos Ukrainos. Kažkas iš ketvirtos. Ir aš irgi galvojau, nu, čia bus tokia košė. Aš tiesa, dar nemačiau, kad bus ten, nemačiau, kad bus jaunieji žalgiriečiai paskolinti, nemačiau, kad bus iš Riterių, nes nu čia jau rimčiau, žinai, čia rimčiau, tu jau meti jaunus alkanų žaidėjus, manau, jiem buvo pasakyta aiškiai, čia Hebra, jiem pusė sezono yra šansas rinkti minutes, užsirekomenduoti, žinai, žaiskite, nesvarbu kas, nesvarbu koks rezultatas, kaip žaidžia komandos draugai, jūs turite varyti iki pat galo, žinai, ir nu, Ir Nojus Stankevičius su Juozu Lubu tikrai atidirbo ten, man regis, nu, taip, kaip super. Labai patiko Nojus ir Juozas. Nojus turėjo tikrai gerą oponentą, Šebetūnas vis tik Lietuvos lygoje yra figūra ir visai neblogai tvarkė, nors Šebetūnas įmušė, bet iš baudinio ir po to pasą rezultatyvus. Dar galėjo įmušti, kai vis tiek į vartus nepataikė. Taip. Bet žinai, kas dar yra figūra? David Angelov.
aš ta žmogus, kuris čia po ketverių, pusę metų per pauzę. 32 numeris. Taip, aš kažkaip taip jį žiūrėjau, galvojau, nu čia dabar bus vaizdelių. Bet tai, kad jisai gali, parodė, kad jis gali žaisti, jisai traukia nuo savo būtų šeštelės iki varžovų, ten klaidina. Dar viena figūra buvo, iš kurios aš jokiausiai. Regbininkas, ne, kuris, tai, Rodrygės. Ir jis, tas Rodrygėsas irgi ten, nu gal nebuvo pačių Šiaulių rungtį, bet jis atsirasdavo toj vietoj, kur kamuolys ir tikrai ta ironija po to mano išgaravo, nes visai reikia pripažinti sužaidį. Aišku, vėl, tai buvo vienos rungtynės. Matė, esam tos Jonova, pavyzdžiui, prie Žiūgą irgi geras rungtynės savo aikštėje žaidė, kaip 0-1 pralaimėjo. Tai vienintelio, ko palinkėčiau, kad tai nebūtų vienadienis reiškinys, sakykime. Ok, nes žinant, kiek Jonava, dar aišku, dar netgi tie, kai kurie žaidėjai yra neišregistruoti. Dar iki šiol gali matyti ten Paulių Asauską, Vasilių, taip. Nes tų pokyčių, kaip sakė Petro Kušlikas, bent 12 žaidėjų pasikeitė. Iki manęs. Tai... Gerai, mes paklausim apie pasikeitimus Beno Spetinio, kuris mėgsta pasisakyti. Nu ir tikėkime, pasisakys. Apie pokyčius. Mhm. Klausau. Labą dieną, Benai. Sveiki. Čia futbolas LT tinklalaidė, Evaldas Gelumbauskas, Naglis Miknevičius ir Aurimas Budraitis. Ir mes vat, ant karštųjų tiesiog dabar žavimės, žavimės Jonavos žaidimus su Šiauliais. Benai, ir pačiam teko matytas rungtynės. Pirmą kėlinį tik. Pirmą kėlinį. Šiaip pirmas kėlinys irgi vertas dėmesio. Ar patiko vaizdelis? Nu, nežinau, patiko sprendimai keisti buvo trenerio. Po gynėjas polime žaidė, tai šito nelabai supratau, kaip ten. Nes polėjo matyt nebeliko jau ten, kai... Nes sakė treneris, kad išėjo 12 žaidėjų, tai gal yra naujokai panašiai. 12, tai nežinau, kur iš čia tiek suskaičiavo. Paskutiniu metu 3 mes tik išėjom. Tai dar iki jo, sakė. O polėjas, polėjas tai Ganusauskas soliuko nesidėjo. Ar buvo Ganusauskas Naglį? Man atrodo, ne. Naglis, kadangi komentavo... Aš dabar sako, kad... neprisiminu, bet lygtai ne. Aš taip būčiau panašu, kad nebuvo. Marių dėmesį. Jo. Bet, Benai, da, iš tikrųjų, Jonava keičiasi, žiauriai keičiasi. Ir pats irgi Facebook'e parašėjai, kad išeini iš komandos, dar su tokiu prierašu, kad tenais nenori patekti į kažkokias tamsias istorijas. Tai ar gali šiek tiek paaiškinti? Ne, Facebook'e, čia man par... Ai. Aurimui parašė. Ir Facebook'e buvo parašyta, nu, mintis buvo panašiai. Mintis. Tai Benai, tai kodėl toks sprendimas? Tai, kaip žino, turbūt praeitais metais irgi mus buvo diskvalifikavę 3 žaidėjus iš Jonavos. Tai ten dabar vėl pradėjo siuntinėti laiškus žaidėjams, tai nusprendėm, kad jau nereik laukti čia, nes be jokių įrodymų ten paskui paima už diskvalifikuoja ir tiek žinių. O tai, tai vos man tas pasaulio čempionato futsalo nekainavo. Tai visą pasirašymą teko praleisti ir ten Tailandus jau važiavo pasirašymą. Aš sėdėjau Lietuvoj. Tai nes norėtų dabar prieš tas atrankinės vėl diskvalifikuoti. Bet aš dabar galvoju, nu vis tiek, nu turi būti kažkokie argumentai. Nu negali būti taip, kad tiesiog va, mums atrodo, mes gavome kažkokį signalą ir dabar va kertant Petras, Antanas, Benas va, pasirinktinai. Nu, taip visada būdavo. Nu, ten šiaip taip ir buvo panašiai. Ten pamatytumėt, kokie žodžiais parašė tie ekspertai, tai vidurio gynėjas užgribavo, vartininkas Matuzas iš vis dėl baudinio, man atrodo, buvo diskvalifikuotas, kad baudinio ne į tą pusę šoko. Aha, o čia geras. Čia kaip mes sėdėme dabar ir sakome, ne, nu, tai klausyk, taip negalima laikyti vartų. Tai aš taip būčiau kitaip sužaidęs tą epizodį. Nu jo, bet čia nežinome, kas tie ekspertai, kurie dalina nuobaudas, nes tai nėra viešai prieinama informacija. Paslaptis, turbūt. Paslaptis, kad nebūtų daroma jiems įtaka. Tai, Benai, apie Jonavą. Na, tikrai, Jonava šiais metais, nu, tokia tapusi nu, ir memų, ir tokių ir pašaipų, ir kritikos objektų. Pats prisijungė prie komandos jau sezonui prasidėjus. Tai ko labiausiai trūko Jonavai? Kur didžiausias problemas slypėjo? Nu, aš manau, kad trūko pasiruošimo normalaus žaidėjų komplektacijos. Aišku, čia viskas priklauso nuo pinigų, tai savivaldybė skyrė 50 tūkstančių buvo ten internete viešai paskelbta, tai
Nežinau, ar su tokia suma lygoje, net pirmoj lygoje, manau, būtų sunku. Ne, ne, nu, turi būti bent 300 tūkstančių minimalus tai garantinis biudžetas. Jau, buvo turbūt užgarantuota, bet visam. Ir visam, vaikam, ai, visam klubui. Taip, taip, taip. Bet dabar, dabar atrodo vis tiek, naujas treneris, jisai vis sako, kad na, čia viskas bus gerai, kad mes kovosime, kad mes pasikeisime, kad bus tų žaidėjų ir panašiai. Ar tiki, kad čia viskas bus gerai su Jonava? Šį sezoną bent jau, kad, kad užbaigs komandai. Norėčiau tikėti, bet nelabai tikiu. Kodėl? Tai langas buvo kiek laiko jis atidarytas. Žaidėjai kaip ir atvažiuoja, bet tokie, kad pakeistų kažką situaciją komandui, tai tokių nelabai yra. Aišku, ir sunku turbūt į paskutinę vietą su vienu tašku prisikviestų žaidėjų. O šiaip logiškai mąstant, tada koks žaidėjas sutiktų važiuoti į A lygą Lietuvoje, komandą, kuri paskutinę vietą? Bet už ką? Tai ne už pinigus, kad tikriausiai. Aš ir nelabai įsivaizduoju, kas galėtų čia atvažiuoti. Atvažiuoja, nežaidė, va, tenais karjeros breiką padarė, nemenka ten, arba iš Ukrainos matyt, kur šiuo metu nevyksta čempionatas. Ir aš supratau, iš Petro, kad dar yra ir iš Lucko žaidėjas, ir iš Lvovo žaidėjas, kurie turėtų atvykti ir daryti skirtumą, bet nebūtinai, kad atvyks. Tai turėjo būti iš Argentinos, sakė, aukščiausios lygos 4 ir kiek, iš Čekijos, Slovakijos, bet į pabaigą tas langas nieko kaip nėra, taip nėra. Nu jo. Benai, vis tiek, pačiam Jonava yra artimas, brangus ir komanda, ir miestas. Na, ką reikia daryti, kad Jonavoje tas futbolas taptų tokiu stabiliu reiškiniu? Futbolas. Didysis futbolas. Nes nu, futsal tai suprantam, kad jau turi gana tvirtas pozicijas, bet didysis futbolas. Nes lyg tai viską turite, stadioną, dirbtinę aikštę turite, nežinau, ten infrastruktūra sukurta. Tai ko reikia? Miesto daugiau paramos ar Tai ir remėjų paieškos, bet čia jau turbūt valdžiai daugiau klausimas, kai ieškot remėjų kažkaip, nežinau, tai ir tų žaidėjų trūksta vietinių čia, o matyt, laimėjo U19, taip. Bet visi išvažiavo mokytis į kitus miestus ir nieko ten neliko iš jų. Mhm. Nu, šiaip... Vietiniai žaidėjai, nu mes mėgėjų komanda, čia tokia ir paslaptis, visi turim darbus, tai pirma lyga, aš manau, Jonavai yra... Gera vieta būt, o lygai tai jau žinot, reikia gyventi tuo, reikia miegas, poilsis, bet iš tų kelių šimtų nepragyvensi, o tai kaip ir į pinigus vis tiek viskas suėna. Na taip, tikra tiesa. O gražino pinigus? Aurimas klausė, ar gražino pinigus? Jūs kažką tikriausiai žinote, apie ką aš nekatės. Skola? Negražino, bet greičiausiai jau po šito pokalbio ir nebegražins. Ne, nu klausykit, tai kaip tik gal po šito pokalbio bus proga sakyti. Ne, tai ar didelės skolos yra susikaupusios? Čia turime, Aurimai, visiems žaidėjams? Nu, tik... aš nežinau. Benai, kaip tenai su to finansinė? Aš prisijungiau balandžio pradžioj, tai aš gavęs už pusantro mėnesio kol kas. O dabar pas mus jau yra beveik Liepos pabaiga rūpjūtis. Tai... Nu, to bus rūpjūčio pradžioj. Bet čia su visais žaidėjais tas pats? Taip. Bet tai klausimas, tada Benai klausimas toks, tai kaip už ką tie žaidėjai gyvena, kaip jie žaidžia? Aš neįsivaizduoju. Nu tai tada ir prasideda. Užsieniečiai kaip gyvena, neįsivaizduoju lietuviai, tai visi dirba darbus. Mhm. Tai visi gyvena iš darbų, o kaip užsieniečiai, tai aš neįsivaizduoju, jie ten gal per agentūras. Gal agentūros kažkiek padengia vis tiek ten to... Gal. Nes, paminam, būdo pakruojo kruojos istorijos, kur už šokolado batonėlį žaisdavo tenas. Tas pats stumbras. Ir stumbras taip pat turėjo problemą. Tai praeitais metais ir pas mus tai buvo, kur užsieniečiai kur buvo, tai jiem kažkaip pusę algos padengdavo agentūros ir pusę iš Jonavos kažkaip taip, kiek aš girdėjęs. Nu jo, toks modelis nu, jis nėra tvarus, ta prasme, jis niekur neveda vis tiek realiai. Tu nesukursi konkurencingo tokio modernaus futbolo klubo tokiu pagrindu dirbdamas. Benai, tai kas toliau pas patį? Tai su didžiuoju futbolu šį sezoną baigta ir kas pasirengimas salėj? Tai va šiandien kaip tik mes pagrindiniai salės žaidėjai, aš Gytis, Paulius kartu išėjom iš Jonavos, tai nusprendė salė, kad pasirašymą pradėsim, va, kaip tik šiandien pirmą treniruotę bus vakare. Vikingų jau, ar ne? Ne per anksti, sako Aurimas, pakėlė antakius šiandien. Tai jau rugpjūčio 6 atvažiuoja, liktais draugišką žaist Latvių čempionai Petro. Paskui 21 dieną į Lenkiją į turnyrą važiuosim. Tai
Aš galvoju, kad kaip tik gal gerai bus. Jos, du mėnesius. Tikrų, du mėnesius kiek čia. Nes lyg tai spalio pradžioj šiais metais anksčiau prasidės kažkaip. Pirmenybės, ar ne? O labai keisis vikingai nuo praėjusio sezono? Kaip sakėt? Ar labai pasikeis vikingai, lyginant su praėjusiu sezonu? Na, kol kas nelabai ką žinau. Šiandien va daugiau paaiškės, bet lyg tai atvažiuos dar legionieriai. Keli. Bus ir legionieriai. Tik neaišku iš kur, nes mūsų treneris po sezono buvo dar Lenkijos klube. Ten jam užduotis buvo išlikt su komanda lygoj. Tai lygtais jis išliko ten, kolumbiečiai lygtais kažkokie buvo neblogi, tai kiek žinau, jos dar kažką su jais bando išnekėti. Tai dabar pervarys su visų legionų į Jonavą atvarys. Nu tai dar yra iš praeitų metų likę du ukrainiečiai, Bondarenko ir Tarasa Nufrak. Mhm. Jie kaip ir čia jau gyveno, turi darbus irgi. Tai jie bus, o tas Viktoras Kravcovas geriausias išvažiavo į Ispaniją žaisti liktai. O, nu prašau, karjeros šuolis. Benai, mes praėjusiu laidoju taip ir kalbėjome apie Kesto Rudžionio tokią mintį, idėją, kad futsal, gal federacija turėtų finansuoti klubams kelių gerų legionierių įsigijimą. Nu, kiekvienas klubas, aš kaip vos nesivauto kaip draftuose, ne, pasirenka savo legionierius ir jiems turi mokėti atlyginimą federaciją ir kad tai esą pakeltų futsal lygį Lietuvoje. Kiek pačiam tai ši idėja yra priimtina ir apsitai, ką galvoja apie tokio, apie legionierius, pavyzdžiui, apie jų kažkokią galbūt išskirtinę padėtį Lietuvoje? Ne, kad legionieriai pakėlė lygį, tai matom, iš Kauno Žalgirio pavyzdžio jau prieš kiek metų jie atsivežė. Tuo metu aš iš vis nelabai žinojau kažką apie salės futbolą, ten toks vaizdas žaizdo visi, susirinkę po darbų savo malonumui, dabar kažkiek vis tiek ta lyga profesionalėja. Ir aš manau, kad čia davė tas impulsą, tas tie legionieriai, bet dėl to Rudžionio ten parašymo aš nelabai man kažkaip... kodėl turi federaciją mokėti šitą, nelabai aš ten supratau, ką jis norėjo pasakyti. Nu, kad bus bent trys žaidėjai treniruotėse visą laiką, kad pakels lygį ir... Tai trys. Nu, trys ir jau sakė, jau geriau plus trys prie penkių, jau žiek aštuoni, jau gali žaisti dviem ketvertais treniruotis. Tai čia... kurios komandos profesionaliau žiūri, pavyzdžiui, nu, vikingai, Kauno Žalgiris, Panevėžys, aš manau, kad pas juos kiekvieną treniruotę buvo normaliai žmonių. O ten su visu pagarba Klaipėdos komandai, tai nemanau, kad jie ir uždyka tos legionierius ten atsivežtų. Nu šiaip jo. Man atrodo, Klaipėdos nebebus komandos. Va, Aurimas kažką dalinasi inside informaciją, kad Klaipėdos nebebus. Bet dar reikia... Žinau, likti kažkas kitą, ten pakeiks. Okay. Tai, gerbėmėjai, dar... Tai viskas. Tai, turbūt. Benai, ačiū už pokalbį. Pabaigai tik tai paprašysime. Mes laukiam daug klausimų irgi. Dažnai klausia, tai kada Jonava iškovos pirmą pergalę? Tiki, kad Jonava šį sezoną dar padidins taškų kraitį, nu, ne taškų kraitį, bet laimės prieš ką nors A lygoje? Nu, labai tikiuosi, bet to tikėjimo mažai. Aišku, džiugas su banga pagrindinį varžovai, daugiau ten nelabai yra prieš ką šansų. Ant tų žodžių, man atrodo, džiugas su Jonava ir žaidžia artimiausiame turė. Mm-hmm. Taigi džiugas su banga... A, jis pašau, kitam. Iškovotų taškus. Gerai. Ačiū. Benas Pietinis, kaip supratau, praradęs viltis atgauti skolą iš Jonavos po šio intervo, bet dėkui, Benai, mes tikimės, kad vis dėlto Jonavos vadovai rimčiau pažiūrėti šitą reikalą. Taip, iš tikrųjų. Ačiū. Būtų gražu atsiskaityti su žaidėjais. Dėkui, Benai, ir sėkmės. Gerai, dėkui jums, sėkmės. Nu vat. Tai keli šimtai. Nu, žinote, po tokio pasakymo keli šimtai. Gerai, jeigu tu dirbi vaikų treneriu ar statybose, ar taksistų, pavežėjų dar kažką, tai Jonavoj, tai prisiduri. Bet jeigu tu jų negauni, tai mes vėl grįžkim prie lažybų tikimybės. Tai čia vis yra klasikinė situacija. Schema, taip, nu. Taip, schema, kai tu kažką, nebūtinai, kad tu būsi tų lažybų dalyvis, bet vis tiek visada yra šešėlis įtarimas, kad kažkas, galbūt kažkas gaus ten tą pasiūlymą, priims tą pasiūlymą ir sužais taip, kad ir tu liksi durniaus vietoje, taip švelniai tariant. Ne, tai tais atvejais, kai yra komandos draugai, kurie stengias, tai buvo, aš dabar galvoju, Palangoj, man atrodo, atvejais, kai vienas, kaip dabar čia nesupainiojot, ukrainietis, ne ukrainietis, darė keistus dalykus ir komandos draugams atrodė, kad tie dalykai keisti yra. Mhm. Ir po to teko su tais komandos draugais pasišnekėti
neformalioji aplinkoji, kuri vadinama mišku. Dalintis reikia, tikrai, aš kaip ar čia vis dėlto, ar geriau neišdikauti. Ne. Po laiko išlenda to. Po laiko, taip. Su ta palanga ir Atlantu, kaip suprantu, niekas nieko jau oficialiai nebeišlys, nes jokių oficialių įrodymų niekas nesurinko ir niekas... Ne, bet tai čia dar iš ankstesnės palangos, kuri dar normali buvo. Atsiprašau, aš paskubėjau, jo Džiugas Jonava bus rugpjūčio 6 dieną, nes dabar bus... Tai gerai, pereinam prie kitų rungtynių, mes jau taip, paskutinis, Banka Hegelman ir čia, kaip sakiau, šitų rungtynių didžiausias laimėtojas yra Vilniaus Žalgiris, nes Hegelmanai realiai nu, turėjo dar, va, turėjo pasimtos taškus, net pakilti į pirmą vietą, būtume visi sakė, kad mes tą patį ir sakėm realiai, kad viskas taip ir bus logiškai žiūrint. Dabar Hegelmanas atsilieka taškų nuo Žalgirio ir jau trijų rungtynių skirtumas. Aišku, Žalgiriui, kaip sakė Naglis, dar reikės įveikti save ir tas... O vis tiek per didelis skirtumas jau... Ir resursai pa Žalgiris, tai yra pakankamai dideli, kad galėtų tai padaryti. Vienas, žinot, man patiko istorija, fabula šito žaidimo, Vilius Armanavičius, tikrai fantastinį sezoną žaidžiantis. Aš dabar galvoju, jisai realiai yra pagrindinis pretendentas į geriausio Lietuvoje žaidžiančio futbolininko titulą. Jeigu nieko neatsitiks, tai jis tą titulą jau turi kišenėje, Viliau, mes jau čia kaip ir esam nusprendę. Į medį vėl. Nes jis rezultatyviausias nepolėjas. Ja, jis gal nebus, žinai, gal vis dėlto Šepetūnas su savo tais tempais gali, žinai, ja, tai, ir primušti. Ja, šiuo metu taip. Rezultatyviausias ir žaidžia. Tai kad ir liks ketvirtas rezultatyviausias, vis tiek jau... Tokios pozicijos žaidėjus. Pažiūrėjau šią statistiką, nu, jis tik su Hegelmanu regis. Vat, Andriaus Kerlos kompanijoje, komandoje, su Andriumi Velička dirbdamas, jisai ir organizatorius žaidimo, ir užbaigėjas, aišku, 5 įvarčiai kol kas į Bangos vartus per Liepos mėnesį berods. Tai va, ir Liepos mėnesio naudingiausio žaidėjo prizas irgi jau pas jį yra garantuotai. Bet aš džiaugiuosi ir už Bangą, ir konkrečiai tai už Robertą Veževičių. Žinai, buvo keistas dalykas, kad 59 minutę, man atrodo, transliacijos režisieriai parodė smūgių statistiką 11-1. Tai, nu, kur tu galėtum sakyti, kad ten jau, nu, jau taip į vieną kasą žaidžia, bet nu, nebuvo to bet tie smūgiai, ta prasme, smūgiai, kur ja. Tu statistiką renki, bet nu, kiek iš tų 11 smūgių Hegelmanas realiai galėjo įmušti įvarčių. Bet va čia yra Hegelmano sezono istorija. Smūgių daug, o realiai, kad pasakytum, jog va, tai buvo mirtinas kažkoks variantas, nedaug, tiesą sakant, mažai. Nu ten buvo, tarkime, aišku, Armanavičiaus šūvis, ane iš toliau, bet irgi vartininkas tokius turi atremti. Buvo pro šalį, ar ten Thompsonas gavė, kai jau atrodė, jeigu tik pataikys į vartų tą stačią kampį, įvartis. Nepataikė. Nu nepataikė, reiškia. Ten, aišku, dar du epizodai tokie įdomesni dėl galimybės 11 metrų skirti. Pačioj rungtynių pradžioj ten buvo kokia 3 minutė turbūt situacija, kur Gargždų komandai kilo klausimų ir buvo prie 0-0 dar antram kelny Veževičius su Frydriku ir Frydrikas rodė labai labai piktai ir ten mano nuomonė, kaip galėjo teisėjai spręsti tą situaciją tiesiog pastatyti pražangą ant 16 metrų. Nes ten situacija prasidėjo už baudos aikštelės ribų, bet kai jau neišjung. Bet kai krito Veževičius, jis jau labai labai stipriai aikštelį krito. Ne, bet Robertas Veževičius po šių rungtynių nepasireiškė taip jau. Jis prieš rungtynės pasireiškė. Jis viską pasakė, viską padarė ir parodė aikštėje. Jam šį kartą kalbėti nereikėjo, rašyti nereikėjo, nes nors žinokite, pasakyk, kad gudrus rubrikoje yra Davido Afonso pastebėjimas, kad šį kartą Banga žaidė ne prieš vieną komandą, o prieš dvi vis dėlto. Treneris išvelgė, bet pasakė taip taktiškai, kad aš bijau, kad jis nebus nubaustas. Ir iš jo kalbos nelabai ir suprasi, ką jis iš tiesų norėjo pasakyti, jis taip gudriai tuos žodžius dėlioja, kad... Ne, tai vat mes grįžkim prie Roberto Veževičiaus, tai. Kuris, jeigu dar kas nežinot, gavo 150 eurų baudą už savo pasisakymus, kad teisėjai nužudė Gargždus prieš Panevėžį. Bet ten tikrai, ten buvo tokių situacijų, ne, dvi situacijos buvo žiaurios, bet... Kaip galėjo Robertas išvengti baudos? Tiesiog įdėta video, nuo šio esu sakęs, su užrašu nekomentuoju. Nu, kažką tokio. Portalams ir spaudai nekomentuoju. A, ne, arba pasižiūrėkite, kas... Nu, gali neutralų užrašą ir įdėti. O ten, jo, ten truputį
Ir dar, dar ten tam pasisakyme buvo toks užvažiavimas, kad šiau, dar Šiaulių, mano to teisėjai. Jo, jo, tai tas komentaruose buvo. Kripinį, dėt, komentaruose, tai tas biškė šiek tiek... Tai žiūrėk, apie rungtynės mes gal daug nešnekam. Mes paskambinam Viliui. Vilius Armanavičius, žaidžiantis... Tai jungiasi esi? Aš esu įjungęs ir jisai žaliuoja netgi. Vilius Armanavičius, 26 metai, ane, žmogui. Kas galėjo pagalvoti? Aš, pavyzdžiui, iki šio sezono apie Vilių Armanavičių labai nedaug girdėjau ir nelabai ir stebėjau. Labą dieną. Labą dieną. Viliau, čia futbolas LT tinklalaidė. Evaldas Galumbauskas, Naglis Miknevičius, Aurimas Budraitis. Ar turite mums kelias minutės? Taip, malonu, malonu. Ai, ką čia kelias? 10 minučių iš kiekvieną įvartį, gerai? Gerai, galim bandyti. Ir dar šešias už asistus tada pridėsime, jeigu labai prasitęsim. O jau, kaip norėjo pasirodyti, kad žino. Jo, Viliau, specialiai pasižiūrėjau transfer market statistiką paties, nes, nu, tikrai, aš prisipažinsiu nuoširdžiai. Anksčiau taip teko girdėti, Vilius Armanavičius vardą pavardę žinojau, bet aš niekad nestebėjau specialiai ir nebuvo kažkaip tokio poreikio sekti, stebėti karjerą, bet kas nutiko šiais metais, Viliau? Iš kur čia toksai kosminis sprogimas tiek polime? Nežinau, subrendau turbūt. 26 metai. Atėjo laikas. Mm. Ne, nu tai kada dar jau, jeigu žaisti, žaisti, jau po to bus vėl viską. Tai reikia šios metus jau sprogti. Ir? Tai tas sprogimas, kaip, kas toliau, jeigu taip? Ne, jeigu iš tikrųjų, tai ką aš žinau, nu, komanda gerai atsituriu ten, kur reikia, tai jeigu kalbant apie įvarčius, tais momentais, tai komanda padeda pelnyti tos įvarčius. Sakau, kaip ir kažką per interviu, sakiau, ten tikrai neįmušiau kažkokių ten įspūdingų įvarčių, kur vienas būčiau susikūręs sprogą, bet kad ir per šitas varžybas ten su Gargždais irgi treneris po pirmo kėlinio pasakė, ką labiau daryti. Stengiausi tą padaryti ir, nu, ir ką parašė, tą padariau, buvau daugiau aikštelį. O tiesiog... Jo, man buvo tos klausimas, ar tai žinojai, kad bus perduotas kamuolys būtent į tą vietą, nes atrodė, kad palikai gynėjai už nugaros būtent anksčiau pradėjęs tą spurtą. Tai gal yra jo, kaip ir namų darbas kažkoks supratimas, kad čia bus tas kamuolys? Ne, gal nebuvo, tai turbūt sukrito čia viskas taip. Bet šiaip dirbame ant tų tokių situacijų. Tikrai darom ir palauk biškį sekundę su duka, aš dar tai man biškį... Tai nieko mes. Frontais. Tai jau, Elena, va, imk. Tai suprantat, pats žiūrėjau, iš tikrųjų galvoju taip kaip polėjas sudirbu, atrodo, kad... Polės būčiau. Mhm. Viliau... Bet aišku, nu, aš sakau, tokie va įvarčiai, pas mane tokie darbiniai, komandiniai, kur ir malonu man pačiam įmušti tą standartą, pavyzdžiui, įmušti. Man pačiam labai smagu, nes treneriai daro tą, mes patys darom tą prieš varžybos ir nebereikalo reiškia treniruojasi, išeina tas į naudą. Nu, tai sakau tokį vat. Ar galima sakyti, kad mes, aišku, dažnai tokių juokelių sakom, kad Andriaus Veličkos darbas su polėjais individualus ir panašiai, va čia nes neša, va, duoda naudos, tie įvarčiai pilasi, bet Viliau, nu, pats gi nesi polėjas, tikriausiai su Andriumi tenais netenka tobulinti tų užbaigimo. Kad tenka. Tenka? Tenka. Oi, tai tada Andrius Velička, štai. Pat paprašau ir visą laiką irgi padeda. Ir šiaip aš ir treneriui Veličkiai sakiau, kas sakau, va, dirdėt jausiai, pridirdėt, kad muškį vartus. Visą laiką akcentuoja mums prieš ten varžybos, atrodo, rūbiniai vaikšto kiekvienam ir mušai jausiai ten mušk. Ir kažkas tai pasąmoniai turbūt, žinot, pasisėja. Aha. Kažkam išlieka leidžiasi savo įvarčio. Aš pažiūrėjau, anksčiau karjerai niekad nebuvo to tokio noro kažkokio įmuštų įvarčių, siekti ten kažkaip. Atrodo, atsiginsiu, nubėgsiu, atiduosiu tardavimą, laikyti mušą. Dabar kažkaip gal ir pats labiau pradėjau žiūrėti, kaip įmuštą įvartį. Mm-hmm. Bet nu, jo, Veličką, pavyzdžiui, prisideda tikrai. Nu va, jokais, bet pasirodo, štai galime rimtai pasakyti, kad Andrius Velička su tuo neurolingvistiniu programavimu ir tikriausiai ne tik tai jo, nes lengvo aš jį galiu sakyti, va, Aurimai, mušk. Aurimas 100 kartų gali muštis, nepataikęs į vartus. Vieną kartą nebent. Ne, bet tikrai, ir kas svarbiausia, reikia pačiam norėti į vartį mušti. Taip, žinot, nenukris kamuolys, koja neatsitrenks. Viliau, dabar jau mes paskubėjome, gal šiek tiek užbėgdami įvykiams už akių, jau praktiškai įteikėme pačiam geriausio Lietuvoje žaidžiančio futbolininko prizą 22 metų. Baikit. Ne, per anksti. Ne. Bet mes pabeldėme medį, jeigu ką. Tai... Geriausiu būti, aišku, smagu, bet jeigu geriausiu būti ir ten nebūti, toj komandai top 4, kur nu, tikslai keliami, tai irgi
kas iš to. Nu. Svarbiausia, kad. Nu, žinot, jeigu komandai gerai seksis, viskas įmanoma, bet svarbu yra tas komandinis tikslas iškeltas. Taip, bet jūs jo siekat. Jeigu top 4 yra tas tikslas, tai panašu, kad šioje sezono stadijoje esate ta komanda, kuri gali drąsiai save rasti pasibaigus sezonui top 4 formate. Bet kaip pažiūrėsite tą lentelę dabar, o pažiūrėjau, vėl praradome taškus ir ta lentelė nėra čia tokia labai garantuota, čia visos komandos kvepuoja. Ten, nežinau, tikrai šis sezonas labai įdomus. Mm. Ir čia visko gali dar labai labai daug būti. Viliau, kas labiausiai stebina? Ar Hegelmanai antroje vietoje, ar Kauno Žalgiris septintoje? O čia tai klausimas. Aš pas nesitikėjau, bet va. Praktiškai kaip Petro Kušlikas kalba te valdai. Ką žinau, netikysiu, žinokit. Aš tai sakyčiau, kad manis dėl to Hegelmanai stebina, kad antroje vietoje. Nors aš tai matot, jūs Hegelmanuose nesitreniruojat. Taip. Mes kai dirbam, siekiam, žinom, tikslingai dirbam. Tai reinam kažkur į tą pusę. Taip, bet aš tikėjausi, kad po šio turo šioje laidoje sakysiu, kad Hegelmanai yra pirmoje vietoje. Tai kas tenais Gargžduose nutiko? Na jau pats nebuvai tose lemiamose minutėse aikštėje, bet kaip bet su tais Gargždais, aš jau, vat, pavyzdžiui, laimėjo manas ten rungtynės, įmušiau kur 4 įvarčius. Gargždai yra labai iš tikrųjų sudėtinga komanda. Ten visi čia pradėjo, oi dabar nuvažiuokit 5 įmuškit. Aš šiandien sakiau, Gargždai ne tokia komanda, kur tu ten muši 6. Jo, tose varžybose sukrito įvarčiai, gal ir šitose varžybose būtų antrai mušę ir būtų jau lengviau. Jie labai užsidarė, drausmingai gynasi, kontratakas bėga, standartus irgi matos dirba. Nu, nėra taip pas jos lengva. Ir pavyzdžiui, tos varžybos jos sudėtingos, vis laik jis sudėtinga. Va, tik anose varžybose mes paimėm, įmušėm ten tos įvarčius greitai. Nu, ne greitai, bet taip antrą, trečią įmušėm. Mm-hmm. Jeigu neįmušė dviejų įvarčių, jie kaposės iki paskutinės minutės, su visiems su jais sunku. Šiaip jie tikrai komanda drausminga ir ką gali visiems pakiškoja jie. Na taip, nu, tą ir daro, beje, matom iš rezultatų. Jo, tai čia, sakau, ten nebuvo ir tikrai mes nesitikėjom, jei ten kažkas galėtų ten sakyti, ten atvažiavot nosį sužiūrėti ar dar kažkam. Tikrai to nebuvo. Kiek valdai tu spėjai rezultatą? Iš vis tokių dalykų nėra. Jo. Tai ir įvertiname tos varžovus. Tiesiog, va, tokios su jais sunku žaisti. Tikrai, žinokit, su jais sunku žaisti, pavyzdžiui, žaidi. Ir to ploto nėra, atrodo, sunku žaisti, tikrai. Nu, kol pats nesėjai iš tai šalis atrodo, kad nu, viskas ten paprasčiau yra pas jūs. Bet nu. Dar norėjau užduot klausimą, pamiršau tokį gerą šovį apie tą Kauno Hegelmaną ir Kauno Žalgirį. Vis dar ant bangos. Nu, tai grįžkim prieš sezoninį laikotarpį, kai buvo galimybė išvažiuoti ir Vilniaus Žalgirį ir visur. O, čia aš netgi taip pasakyčiau dabar vis tiek. Super sezonas, ane, yra superinis sezonas. Ir klausimas tada, kas... Pusė sezono. Gerai. Nu, jeigu tarkime... Nes čia žinot, jeigu girsi sezoną, čia nežinai, kuri treniruotė gali pasibaigti traumą ar ten varžybos. Nes nori jau taip sezoną sakyti. Pusė sezono tikrai labai geras. Gerai. Tai prieš sezoną, Aurimas klausė, vat, buvo pasiūlymų variantų tikriausiai tęsti karjerą ir Lietuvoje, ne, flagmanuose, Žalgiryje. Bet pasilikai Kauno rajono Hegelman komandoje. Nuspėjau, kad nesigaili, bet vis dėlto. Kodėl? Kodėl likau? Taip. Kaip paskaičiau, mano klubas, nu, išeiti irgi iš klubo, kur jautiesi gerai, irgi nėra taip, kad, aišku, nebuvo ten taip, kad mane ten prašau ateikit, kad ateik tik tai ateik. Nebuvo ten tokių irgi ten dalykų, kad ten, kaip visi įsivaizduoja, kad ten visi prašė, kad ateičiau. Čia irgi, biškai, peršūrė iš kažkur kažkas. Bet man Hegelmanas likti ir kolektyvas, ir komanda, ir treneris, ir tikslai tie patys viskas. Ir šiaip man Hegelmanai nuo pirmos lygos mes kartu, ir, manau, panašiau įsitaš. Aš pat grįžau į tą pirmą lygą, man ir nebuvo lengva. Šią lygą, atrodo, grįžau į tą pirmą lygą. Toks tikrai didelis žingsnis atgal, bet kaip dabar matosi, kad nu, didelis po to šuolis į priekį. Tai, taip. Taip. Atrodė dar vieną sezoną ir su treneriu daug kalbėjau, ir su Levinsku Dainium, su visais, ir nu, matos, visi norėjo tų rezultatų geresnių. Tai kažkaip, aš ir tikiu, kad mes ir pasieksim. Taip, nu jūs turit visus šansus, bet žiūrint taip, Nauris Petkevičius išvyko į Belgiją, taip? Taip. Armalas į Graikiją. Nu, yra tų šansų, reiškia, į užsienį, gerai, ne Lietuva, tai užsienis, tarkim. Bet jie jauni žaidėjai, biškai vėl kitą, žinokit, situaciją, yra labai daug kas tas amžius, labai daug ką duoda.
Tai 26 jau nebe prekinis amžius. Tokia statistika taip. Žaidžiant ant atraminių. Tai po šio sezono, jeigu toliau statistika bus gera, tai tikiu, aš labai tikiuosi, kad man irgi pavyks išvykti į užsienį. Vis tiek norėčiau pažaisti kažkokioj šaly, kur ir fanai ateina į stadionus, kur žmonės domisi daugiau to futbolo, kur galėtum pasijaus futbolininko. Čia, pavyzdžiui, kai kurie iš vis žmonės galvoja, kad aš tiesiog spardau kamuolį su draugais. Nu, mokyklos stadione, susirenkate ir pažaidžiate tenais laisvalaikį. Kartais atrodo vos ne taip, pasakai, kažkam lankai futbolą. Nu, va taip, grinai lankai futbolą. Burelį. Bet Viliau, taigi Kaune toj bus ant dienų, nu ant dienų, bet ant savaičių, ant mėnesių moderniausias Lietuvoje futbolo stadionas. Tai va, pagaliau bus galimybė, aš tikiu, kad kitą sezoną vis tiek bus galimybė ir klubams sužaisti jame sudalyvauti, tai čia jau... Tai aš tikiu, kad ir su tuo va, tokiu žingsniu ir ateis ir žmonės į stadionus, kad ir dabar pas mums atsirado ties ir galiai. Nu, man, pavyzdžiui, iš kart smagiau, nu, ateini, kažkas stebi, ten padainuoja, vėliavą pasuka, būgną pamuša, nu, iš kart, kai yra kažkas futbolo atmosfera, supranti, kad atėjai varžybas, nu, tikrai yra sirgaliai yra didžiulė futbolo dalis. Ir be sirgalių futbolas, pavyzdžiui, pats buvau Vilniaus Žalgirį žiūrėti. Ir net pikti atrodant tų žmonių, vat, tėdžiu, žiūri tribūnas ir galvoju, tai jūs čia dabar suėjo žiūrėti, nu, nes klubas geroji situacija, ne? Mhm. O tik kodėl klubas sirgalį neteina pasižiūrėti tada, kada žaidžia va prieš Jėgelmas. Tie patys fanai ten, aš nežinau, nenoriu nieko sakyti, bet daug tų fanų susirinko, skanduoja, ten dainuoja, žaidžia prieš mumis 15 gal ateina. Nu, šiaip žmonių, reiškia žmonės, nori ateiti, bet kažko jie neina, kažko vat, jam reikia, kaip kažkada ten, neatsimenu, kas ten, Kubilius ar kas ten pasakė, kad Čelsi reikia atvežti. Tai Čelsi, galėtų ateiti, tai žinot, kažkaip tas mentalitetas pas mumis. Norėtųs, kad tie žmonės ateitų vat, į stadionus, labai norėtųs. Norėtųs, va dėl to ir norisi išvykti į užsienį net, pasijusto žaidėjų kažkokiu. Net į Lenkiją. Tik aišku, į tą užsienį išvykti irgi, išvykti į tą užsienį, viskas nėra taip paprasta. Okay. Pažiūrėkit ir Nauris išvyko į užsienį, nu, sunku įsitvirtinti. Sunku, nu, bet vis tiek, tikimės, kad Viliau pačiam atsiras galimybė, nes aš taip galvodamas tas, taip galvoju, va toks Steveno Gerardo variantas peršasi, kai geriausi metai yra vienoje komandoje, bet tu niekad nežinosi, ar galėjai būti dar geresnis galbūt kitoje aplinkoje, kad ir užsienio. Negalėjau, Stevenas Gerardas bus geresnis. Stevenas Gerardas negalėjo, o Vilius aš tikiu, kad gali galbūt irgi. Tikiuos, kad ir aš galiu ir tikrai noriu, aišku, noriu aš pamatyti tą futbolą. Bet dabar, kas yra svarbiausia, tai yra šis sezonas. Jį reikia dabar maksimaliai gerai, o kaip komanda, jeigu bus aukštai, tai tikiu, kad ir gali gauti galimybių kažkokių. Taip. Na, dar Aurimas pabaigai turi klausimą apie rinktinę Lietuvos ir apie paties žaidimą ir suprantu, taip. Kad perspektyvas tolesnės. Koks yra tikslas? Irgi, nu, įsivaizduoju, kad nėra tik tikslas pažaisti draugiškose tenais po kėlinį kitą, o tapti tos jau pagrindinės rinktinės sudėtie žaidėjų. Tai man tai asmeniškai tai dar ir pateksi tą rinktinę, su laikai yra tas, kai ateina sąrašai galvoji, būsi ar nebūsi. Aišku, noriu žaisti ir noriu. Yra, kada jau tai dažnai kviečia vis tiek ir tas jau būdės gal kažkoks maina. Tai nežinau, aš noriu žaisti rinktinį, labai noriu stovoti savo šalį. Čia mes netgi diskutavome, atrodo, prieš tą praėjusį paskutinį Valdo Ivanausko ciklą, kodėl nėra Viliaus Armanavičiaus. Nebuvo kvietimo, ar tiesiog kažkokios kitos problemos tenais, gal kliūtis kažkokios buvo? Ne, tada, kai nekvietė, tai nekvietė. Nekvietė, tai ką, žinau, irgi, nu, nekvietė, galvoju, viską padarysiu, kad kitą kartą kviestu. Čia toks paprastas dalykas, nu, jeigu nepakviečia, tai nereikia kažko įsižeisti ar dar kažko reiškia. Kažkur kažkas netiko, eini toliau, turi ten 3 mėnesius, 2 mėnesius įrodyti, kad vėl pakviestų. Bet žiūrėkit, kaip puikiai išėjo, Birželį nepakvietė, o Liepa Vilius Armanavičius yra geriausias lygos žaidėjas, rezultatyviausias, topuose visose ir panašiai. Fantastika. Tai Viliau, linkime pačiam sezoną užbaigti taip pat, kaip jisai ir dabar vyksta, išvengti traumų, tapti rezultatyviausio, nu taip, aš tikiu, kokius taip 23 kokius sumušti ir būtų gal... Ne? Čia jau 23 sumušiu, tai čia jau nežinau. Nu, dabar... Tikrai išvažiuosiu tada. Tai ką, tai vat ant šios smagios gaidos futbolas LT ir linki pačiam. Ko geriausios kloties ir sėkmės komandoje ir sėkmės taip pat tolesnėje karjeroje. Gerai, ačiū jums, ačiū labai. Viso. Viso. Iki tada. Gerai, žinos, kaip. Žinok, puiku, vat. Tik... Neteko bendrauti su vyrumi iki šiol, bet... Taip, man teko, todėl aš patylėjau. Patylėjau. Ir šiaip būčiau jau metęs akmenuką. Nes man neteko iki šiol bendrauti. Kai sakėjai prieš, kad tu
nežinojo anksčiau. Jau jis ir pernai gerai žaidė. Pernai gerai žaidė. Pernai aš jau pirmose rungtynėse komentuodamas sakiau, kodėl jis ne Žalgirį nesuduvojo ir dar kažkur. Bet žinote, visą laiką, nu, čia irgi mano problema, aš nekreipiu pernelyg daug dėmesio į A lygą, nes aš labai daug dėmesio kreipiu trečiai SFL-ams visiems ir panašiai. O iš A lygos aš realiai tik tos pagrindinis kelis. Šiemet jau daugiau gal. Šiemet tik dėl to, kad per futbolas LT esu priverstas nuosekliai stebėtis, žiūrėti ir panašiai. Moteris jums trukdo. Moterys. O mes galim kitas temas biškį glaušiau, nes pažiūrėkit, kiek jau valandų. Taip, ir reikėtų labai viską suglaudinti. Tai mes tų temų, žinau, kad dabar galvoju, turime daug reklamėlę, gerai? Oi, tai... Reklamėlę, nes jau jeigu kam... Kas mus remia? O mus vis dar remia Vad Electrical. Vad Electrical. Vadimas Tiščenka, tikiuosi rūpjūtį mes su juo vis dėlto akis taip. Į akį. Taip, pamatysime ir jūs pamatysite Vadimą ir galėsime pasikalbėti apie viską. Sakė Vadimas, jau kiek prisirinko tų vaikų iš Anglijos akademijų, nes jis dabar taip. Lankos per visas, net ne Anglijos, o Londono. A, ten ir Londone užtenka, ką veikti, yra ką veikti. Tikrai. Tai va, tautiečio Vadimo Tiščenkos įmonė, Vad Electrical, sėkmingai vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje. Apie tai, kad planuoja žengti Lietuvos rinką, kada nors aš jau nebesakysiu, nes čia mes jau apie tai... Jis pats žengs į futbolas LT rinką. Tai. Su Vad Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų. Nuo paprastų mažų darbų, kaip kad lemputės pakeitimas, iki absoliutaus visiško pilniausio namų elektros įvedimo. Vad Electrical tai futbolui nebejinga kompanija. Ir dar viena futbolui nebejinga kompanija. Dar viena, tai yra Darv Co UK. Sportui nebejinga ir futbolui, manau, nebejinga kompanija. Atliekanti... Jeigu kalbėtumėm ne apie Arvidą, o apie Darių, tai jis labiau yra dabar ir dziudo meistras. Tai sportui tada vis dėlto, ne? Taip. Futbolui ir sportui, taip sakykime. Nes aš sakiau, kad Dariui, kitas Darius Butkus sakė, nu tu gal pasieško kažkur kitur. Veiklos. Atlieka Darv Co UK aukščiausios kokybės namų remonto darbus, tad jie yra tautiečių Jungtinėje karalystėje, stebinčių futbolas LT tinklalaidės, laidas, tai kreipkitės ne į mus, o į Darv Co UK ir ten jums bus viskas parodyta, padaryta ir pasakyta. Galite ir į mus kreiptis, iš tikrųjų, mes irgi mokame šį beitą, aš pavyzdžiui, galiu vinį kalt. Po to bus didesnis kontrastas tarp mūsų darbų. Aš jau metus ruošiuosi savo namie pradėti remontą. Sakė, žmona, gal tu nuo garažo pradėti gerai tenais, va, remontu. Žagarėt sutrukdė. Bet tai pažiūrėkit, namus turi, garažą, vat ką reiškia. O, futbolė sukuosi, matote, čia, va, nežaidžiu, o sukuosi, va, ir viską turiu. Rubrika pasakyk, kad gudrus, labai trumpai, nes čia jau matau, aš supratau, kad Naglis atėjo šią laidą, viską apsižiūrėjęs. Nieko panašaus, bet... Aš kažką vieną klausiau, bet dabar bandau atsiminti ką. Oi, Nagli, tu dabar nieko nesakyk. Iš esmės jau buvo... Iš esmės jau buvo čiut-čiut komanda, kaip galima pasakyti, kandžiuosi. Ir aš tikiuosi, kad tai dar nepabaiga. Tuoj privažiuos nauji futbolistai, bukvaliai diena ant dienos, nes pas mus pasikeitė labai daug. Kai kurie trys išėjo, o jeigu pamušti sumą, tai 12 žmonių out. Čia aš laisvai išverčiau, ką Petro Kušlikas sakė. Dar buvo iki manęs, trys iki manęs. Išėjo. Taip. Mūsų... Kaip Benas sakė, 12 nesunkiai susiskaičiuoja. Mūsų kaip viena iš užduočių buvo iš, sakykim, taip, iš psichologinio pusės, tai nuteikti komandą... Valdas Urbanas. Rungtynėm. Tai, kad nuteikt, tai, kad lengvo nebus ir ką matėt pirmam kilnį, labai sunkiai radom prieigų prie varžovų vartų. Sako tik, kad čiapas. Čiapas, taip. Valdiškai, labai, urboniškai. Labai valdas. Jie truputį, manau, kad perima vienas. Aha, jie, gal Mindaugas labiau valda. Ten, kur žmonių mes turim, aš manau, kad buvo tiek optimizuota, kad daugiau jau neįmanoma buvo optimizuoti išlaidų. Optimizuoti, sakykim, žaidėjų kiekio, kad dabar galbūt šiek tiek norėsis, kad prasiplėstume. Supratot? Optimizavo viską Panevėžys, o dabar jau atėjo metas Broniui atvert piniginę ir pagaliau... Pats geriausias laikas, kaip vaidėsi Europą. Pagaliau Valdui surasti žmonių. Aš nenorėčiau sakyti, kad taip. Aišku, mėnesio laikotarpį tris kartus žaisti prieš tą pačią komandą, nu, ką aš galiu pasakyti. Nu, yra taip, kaip yra, bet, na, nieks turbūt nenorėtų.
Dar vienas Valdo Urbono įpėdinis Andrius Karla. A, nu tai būčiau čia dabar taip, pasakęs. Tai va, aš taip žinau, kad te trumpai, drūtai, man iš tikrųjų čia klausiausi tų komentarų vakare ir supratau, kad arba treneriai truputėlį pradėjo jau išsisemti. Arba sekti ir jau truputį. Taip, bet ne, ta pinasi, veliasi ta jų kalba, net ir Petro Kušlikas. Beje, padėkojo Nagliui. Padėkojo Nagliui, galų gale, aš galvoju, dar žaibą duos. Aš pats ten nesupratau. Už atvirus klausimus. Aš pirmą kartą jį klausinėjau. Ir, bet, žinai, pabaigoju, dar kažką pasakė, kad man nepatinka ten, kurie zapinajat, ar kažką mutina. Mutina, aš neišsiver, aš jau to nebeišsiverčiau, galvoju, vat, jau nebesupratau, apie ką aš neką. Tai va, tai šiandien toksai trumpas mūsų po truputėlį žingsnis po žingsnio, nes laikas mūsų yra priešas. Taip. Ir patrupinam šiek tiek batoną. Jo, batoną trupinam tik informaciją tokią, kad jeigu kas turi reikalų ir su policija, su Kličko, tai gali kreiptis į Petro Kušliką, sakė, pas jį yra telefonai, jis gali paskambinti. O, davai, smagu. Smagu, tai kuris Kličko? Čia net tas, kur Kyjevo mero brolis. Kyjevo mero brolis. Tas, kuris šalia būna. Sakė, yra ryšių, žodžiu, smagu. Pagaliau. Ir tie žaidėjai, tai yra Velika Liepnoje, tai ne tik, kad geri, bet puikų žaidėjai, kurie ten sėdė ant čemodanų ir laukė jau. Taip. Visi puikų žaidėjai tik ir laukė. Dar vienas iš Lusko ir vienas iš Lvovų niekaip negali išvažiuoti. Tai... Dar vienas aukštas polėjas. Kai paklausiau, ar ne krepšininkas, nesakė, ar metras 90, ar metras 96. Ar 8. Nu, žodžiu, labai aukštas, taip. Žodžiu. Iš futbolo trupinių, tai jau kaip sakiau, pirmadienį buvau Baltijos moterų futbolo lygos rungtynėse, MFA Žalgiris MRU susitiko su Nova komanda iš Latvijos, formaliai... Supernova, atsiprašau. Nu, ten super nebuvo, iš tikrųjų. Va, būtent, ten jokios super nebuvo, ten buvo tik tai Nova. Ta, kad ir Supernovai sunkiai sekasi vyrų čempionate paskutinį. Taip, tai ir kadangi kartu buvo ir Dalius Matvejevas, ir Vitalis Bilevičius, moterų futbolo dabar entuziastas labai... Jis atėjo pažiūrėti, kaip Nadija Veherič žaidžia, nes vis tiek su presu dar jinai išlaiko tamprius glaudžius ryšius. Tai klausė, tai kaip tada atrodo trečia Latvijos moterų futbolo komanda, jeigu vicečempionės štai tokios yra švelniai tariant beviltiškos, bet kaip paaiškėjo vėliau, nu tikrai turi daug problemų dėl komplektavimo, atsivežė absoliučiai ten mergaičių lygio komandos narės, buvo kelios patyrusios futbolininkės. Bet tai dar ar ne per mažai primušė. Bet ir Žalgirio gretose irgi buvo tokia situacija, kad prieš rungtynes buvo planuojami, kad žais Ugnė Lazdauskaitė. Nes jinai... Tai grįžta? Jinai formaliai dabar treniruojasi su Žalgiriu, neturi jokios sutarties, jokio kontrakto, baigėsi serija B, jos komanda iškrito į seriją C, į seriją B, beje, aš saugnė, bandžiau irgi pakviesti į tinklalaidę, sakė, kad neturi ką pasakyti. Iš tikrųjų, komanda su nieko dienais nelaimėjo, buvo daug pralaimėjimų, bet Ugnė realiai įmušė, jeigu komanda per 16, ten kiek turi 11 rungtynių įmušė 6 įvarčius, tai Ugnė 5 iš jų įmušė. Realiai, tai va, įsivaizduokit, kokia situacija. Tai dabar jinai be sutarties ir turėjo žaisti, vis tiek pažaisti, bent jau Baltijos lygoje. Ir likus keliom valandom iki rungtynių, Svajūnas Stravinskas gavo iš Vilmos Zurzės laišką tokį elektroninį paštą, kur buvo iš paraiškos išbrauktos tokios 7 futbolininkės. Ir paaiškinimas yra, kad jos, kadangi kažkokiu būdu tenais netitinka transferų registravimo taisyklių, tik po rūpiučio pirmos galės būti registruojamas. Ir taip gavosi, kad Žalgirio komandoje liko 13 futbolininkų tik tai. Ir iš jų realiai ten 4 pagrindinės sudėties žaidėjos, visos kitos yra elitinės ir dublerių. Bet tikrai, merginos... Užteko ir to. Čia ir buvo kalba apie tai, kad tuose rungtynėse bus daug šansų jaunoms merginoms, tai gal būtų ir kitaip išėję, nes, žinot, pasakyti yra viena, o žaidžia, tai bet gavo merginos daug žaidybinio laiko, pavyzdžiui, kai kurios iš jų pirmą kartą apsitai mušė įvarčius pagrindinėje komandoje. Aš kaip pamačiau, kas ten mušė. Tai... Taip, Agnė Jozulinai, tai Irūna Ineta Šukštulytė, šiaip vartininkė, kurie, sakiau, jau elitiniai lygoje ten žyba polime, tai ir dabar įmušė. Kaip įmušė, tai irgi atskira istorija, galite pamatyti MFA Žalgiris video storiuose, nes rungtynės turėjo filmuoti, turėjo komentuoti, bet taip jau gavosi, kad matyt pažiūrėjo, kokia bus Latvijos komanda ir nusprendė, kad ai, pataupysim kaštus. Rimtai? Taip, nebuvo nei kameros, nei komentatų, buvo tik tai Robertas Každanas, kuris blaškėsi po stadioną ir, va, ir buvo filmuojama telefonu gal, Instagramui. Gal ne į tą stadioną nuvažiavo. Ne, tiesiog kur? Lėvų stadionė, pedagoginiam. Taip, ten viskas iš tiesų buvo galima filmuoti. Kad buvo liktai numatyta transliacija. Buvo, taip, bet irgi aš irgi būčiau nenuvažiavęs į tas rungtynes, į tą stadioną, bet kai pradėjau ieškoti transliacijos, o dar paskambino Vitalis Bilevičius, sako,
Sako, gyvatė, tu parašiai, kad būsi, sako, aš ateinu vienas, nėra draugų, sako, greit atvarai. Tai atvariau ant antro kėlinio. Va, žodžiu, Žalgiris laimėjo, 4-0, reiškia, pirma tarptautinio lygio pergalė. Baltijos moterų futbolo lygoje Žalgirietės tikrai neliks paskutinės. Dabar didžiausia problema, kad rūpjūčio 2-4 reikia važiuoti į Estiją. Ir vėl susidarėme su tuo, kad dalis Žalgirio žaidėjų dirba. Ir taip sakė, va, savaitėj išeiti iš darbo ir važiuoti savaitę 5 dienom į Estiją. Sudėtinga, tai vešis jaunas merginas, o tenais jau lauks, manau, kad rimtesni varžovai ir Flora. Ir Stako komanda, bet Flora bent jau ruošiasi čempionų lygiai, tai joms tos rungtynės yra svarbios. Tai jos turės išsikrauti ir pažaisti. Ir rūpjūčio 8 ar 9 taip, uždarys Baltijos futbolo lygą Žalgirietės rungtynėmis su Ryga komanda, taip, iš Latvijos čempionėmis. Tai va, tai aš kaip atėjau su didelėmis viltimis į tas rungtynes, o pamačiau, sakau, tą, ką matydavau elitinėje merginų lygoje arba pirmoje lygoje, kur viena komanda visą galvą stipresnė, o kita komanda tiesiog, nu, žaidžia tiesiog kažką panašaus komanda turi būti. Ir juo labiau, nu, kas dar labiau žaidžia tą akies tinklainę, tai kai tu pamatai Europos moterų futbolo čempionatą, pamatai tas moteris, kurios dabar žaidžia futbolą. Žiūrėk, kokį rezumę, nežiūrėk. Nežiūrėk moterų futbolo čempionato to Europos. Tai va, bet liko tenais nedaug, pusfinalė ir finalas, tai gal. Siūlo visiems, žinok, rekomenduoju, pažiūrėkit, ypač mergaitėms, moterims, kurios žaidžia futbolą. Važiuojam toliau. Paplūdimio rinktinė, vakar išvyko į Moldovą. Kalbėjau su Sakybu Mamadovu, klausiau, kaip oras, nes praėjusiais metais irgi rūpjūtį, galvoju, gal pernai, ne Liepa. Tai kai nuvyko, buvo 40 laipsnių. Šilta buvo, ne? Jo, tai šiemet rytoj, tiksliau kaip čia, vakar prognozavo, kad rytoj bus 36 laipsniai karščio ir pirmos rungtynės su Danijos rinktine, nuo kurių iš esmės priklauso... Ir vėl tie Danai? Vėl Vyborgas kiša... Ai, čia iš tos pusės. Tai, nu, ten gal tokio lygių skirtumo nebus. Tai esmė yra ta, kad skirtingai nei ankstesniais metais ne vienas, o 4 kelialapiai dovanojami į A divizioną. Ir jeigu anksčiau dar būdavo, kad 7 stipriausios B divizionų komandos su paskutinė A divizionų komanda sudaro tokį superfinalo etapą, kur iš tų 8 komandų nugalėtojai iškovoja kelialapį į A divizioną. Tai šiemet nieko panašaus nebus, dabar Moldovoje viskas presis. Yra Danija, Latvija, Turkija, užėmė pirmą vietą grupiai, užsitikrinė kelialapį. Iš tų 3 grupių geriausia antra komanda irgi užsitikrina kelialapį, taip kad 4 komandos važiuoja tolin. Tai lietuviai, užsitikrins kelialapį? Nu ką, žinau. Nu, tu vienintelis pas mus domiesi paplūdimio futbolu, turi žinau. Nu, gaila, kad Aivaro Meškinio nėra, nėra Aleksandro Lebedevo, nu, tokie, kur galėtų sustiprinti komandą, bet yra Mantas Makutunovičius, kurio pernai nebuvo dėl rankos traumos. Taip, tai šansai yra. Yra. Ok. Judam toliau, dabar pas mus dar įrašyta, gerai, pasaulio čempas, mes tokia irgi mintį iškėlėme Katare, lapkričio gruodžio mėnesiais vyks pasaulio čempionatas. Aurimas Budraitis, jisai pas mus pripažintas keliautojas, tarp mūsų šnekant pripažintas keliautojas, sakė, kad domėjosi tokia galimybė. Ne, iš tikrųjų buvo taip, viskas prasidėjo nuo to, kad... Lietuvos futbolo federacija išsiuntė žurnalistams pasiūlymą, kad du žmonės gali... Iš visos Lietuvos, du žurnalistai. Bet aš tik galvoju, kad LNK grupė nepatenka į tai, nes jie kaip broadcasteriai, jie turbūt gaus papildomą galimybę. Tai čia LNK, gerai. Tai vat, tai dvi vietos. Nu, galvoju, nei aš planavau važiuoti, nei ką, bet galvoju, nu, kiek gali kainuoti... Ne, tu savo gali leisti, aš pasiūrėjau. Galvoju, kiek gali kainuoti ir taip primečiau, kad, nu, kokie 3000 kelionę. Tai kai pradėjau žiūrėti, tai... Vajai, kaip apsirikau. Tai gerai, bet dar kelionė ne pati brangiausia. Ne tai, pats brangiausias ne, dalykas? Tai aš turiu omeny, šiandien skaičiau viską. Tai jeigu savaitai, pavyzdžiui, nu, važiuočiau, tai ten dabar bookingas, ką meta tom dienom, savaitės apgyvendinimas 20 000 eurų. Aurimai, ne ten žiūri, tu žiūrėk į kokią nors palapinę dykumos pakraštį. Tai, bet aš dar žiūrėjau... Lapkričio pirmoji pusė dar prieš čempionatą,
Tai pats pigiausias variantas savaitė yra 2,5 tūkstančio eurų vien nakvynės. Tai okay. Taip, kad aš tai pavyzdžiui, pinga biletai beje į rungtynes, nes nu, aš įsivaizduoju, kad nu, nėra tiek žmonių, kurie gali pirkti už tokius... Nu, nu ir šiaip ten, ta, žinai, ten bauginantį truputėlį ten dėl to alkoholio vartojimas, alkoholio. Taip, dėl homoseksualių kažkokių tenais gali būti irgi santykių švelniai tariant. Aktualu, ne mums, bet aš įsivaizduoju, nu, vis tiek atvyksta įvairiausių, žinai, tu atvyksti tai kaip į šventę, kur galėjau atsipalaiduoti taip. Ir visomis prasmėmis. Bet, Evaldas pasakojo apie Žagarę, tai kažkas panašaus, tik aukštesniu lygiu. Aš esu Europos čempionė 12 metų po Ukrainą keliavom su draugais, tai va, ne kaip žurnalistas keliavau, o kaip futbolo mėgėjas, va tokias kelionės aš Katare neįsivaizduoju tokios kelionės. Kur tai neįmanoma, vien tai, kad be proto karšta, nu labai daug minusų, tai aš jo. Neįsivaizduoju, kaip ten žmogus. Tai aš paklausiau, atlikau tokią mini apklausėlę kolegų žurnalistų, Delfis parašė, kad ne, nesvarsto variantų pasinaudot, o štai 15 min siūs, sakyt, greičiausiai siūs ir atspėkit ką? Nu, Marių Bagdoną. Marių Bagdoną. Bet tik todėl, kad Marius Bagdonas, jis gal pats vėliau paaiškins, kaip jam pavyko, rado pigų variantą kažkokį gyvenamąjį plotą. Neįsivaizduoju, tai gal ten, bet aš čia... Nu, gal ir yra palapinė prie dykumos. Kad aš Dohoje žiūrėjau, tai gal ten kažkur gal ir pigiau būtų. Aš bijau, kad Marius Bagdonas nepapultų į prekeivių organą. Ten pasinė daug tų organų, žinok, po preso, iš tų turiu menį funkcionuojančių vis dar. Tai ką reiškia, žiūrėti visus podcastus, atsisiųst, o tada tuomet nusipelnai. Taip. Ir dar sakė, tik yra kažkur girdėjo, kad LRT gali Dovilę Šeduikytę siūsti. Tai irgi, sakyčiau, nemenkas išbandymas. Taip, bet ta dviejų žurnalistų kvota panašu, kad gali būti ir išpildyta iš Lietuvos pusės. Tai va, o jeigu jūs galvojate sudalyvauti pasaulio čempionato šventėje, tai kaip sakė Aurimas, biletai pinga. Į čempionato rungtynes. O vat kaip tenais iki tol, tai labai sudėtinga. O ir pati kelionė, čia buvo prieš porą savaičių 900 eurų, tai kaip ir nėra labai labai brangi. Žinant, kad artėja šildymo sezonas Vilniuje. Tikslo link, gal mes šį kartą dar nepakalbinsime režisieriaus? Ne, tai mes nekalbinkime, mes šiaip galim prisiminti, kad... 5 serijos iš 8 jau. Jo, ir ta 5 serija buvo tokia... kuri, kaip čia dabar įvardinti, šansas pavadinimu, tai. Kur jeigu mes kalbam su tuo, kas šiandien laukia Malmėje, tai lygiai tą patį galima siejasi pavadinimą. Labai siejasi, jo. Ir, pati stipriausia serija, man tokia emociškai, taip. Man jos visos įdomios, nes visi iš bet jo, kaip ir sirgaliai ten irgi formuose rašo, tarsi pergyveni viską iš naujo. Aš dar tų Mūros rungtynių ir nebuvau gerai matęs ne visus epizodus. Dar kartą pasižiūrė, griebėsi už galvos ir nu, taip atrodo, jau čia jaučiasi tas kvapas grupių. Ten pabaigoj yra kadras su Ingvaru. Ta prasme, man labai priminė tas kadras, yra toks lietuviškas filmas Zero Du. kur grįžta Ramūno Rudoko personažas su halatu namo ir žmona jo neįleidžia į vidų. Ir tada Galina Dauguvietytė praeina laiptiniai, ji nepasako nei vieno žodžio, bet tau taip viskas aišku, ką ji norėjo pasakyti, tai šitoj vietoj tu pamatai Ingvaro emociją, ta prasme, tos 40 minučių, ką ten rodė, viskas telpa į tas 3-4 sekundės emociją. Žinot, kas man dar vienas dalykas, kurio aš dabar norėčiau, vis labiau man kyla klausimas, ar Vladimiras Čeburinas, kalbėdamas tik tai rusiškai, ar tai ir viskas, ta prasme, ar nėra kažkur už kadro dar vertėjo, kuris ant pirštų kažkaip išverčia žaidimą. Aš nesuvokiu. Kaip tie prancūzakalbiai, kaip tie anglakalbiai pagauna mintį, ką jis nori pasakyti? Vienas dalykas, manau, kad dar mintį po to perduoda, tik tas nepapuola, greičiausia Saulius, aš taip galvoju. Mantas turbūt. Mantas Saulius, jo. Kitas dalykas, kai kurie tie yra žaidę, ir kai ką, serbai. Balkanų šalių, Balkanų, taip. Ja, tai čia kalba yra apie Onazį, apie... Taip. Videmoną, kuris sakė pirmojo serijoje, kad aš nesuprantu, ką jis man nori pasakyti, aš tiesiog kelių kamuolį ir viskas. Jo. Bet ir man atrodo, ar Bopesų yra žaidis Lvove, kad jis irgi rusiškai, netgi filme, tik gal ne šitoj dalys, ten rusiškai kažką treneriui pasako keli žodžius, tai galų gale,
motorika. Jis daug naudoja tų pačių žodžių ir jeigu tu pirmą kartą nesupranti, bet jau kai 10 kartą pasako, ne, tai keiksmažodžius, tai jau. Ne, tai keiksmažodžius, tai ten visi supranta. Dar žinai, ką aš pagavau? Aš klausausi, ką jisai sako ir aš pats jo nesuprantu. Nes jisai tokias vartoja nupjautas frazes, tokius kažkokius žodžių rinkinius, kurių prasmė manęs nepasiekia. Prie jo reikia priprast. Ir jis taip pat su žurnalistais bendrauja. Kartais pasako, net kartais nu, su Vaidu kartais pasikalbam, kad kartais iš tikrųjų, kaip sakai, jis neištarė kažkokio žodžio, kuris turėtų būti ir logiškai sujungtų. Jau tu turi nuspėti, ką jis norėjo pasakyti. Bet, pavyzdžiui, ten, va, toj penktoji serijoje buvo nu, daugiau dalykų, ne tik pralaimėjimas. Man labai patiko, va, man to kuklio įvedimas į tą, kaip nu, to paties Hugo pastaba apie tai, kai sako, kaip sunku. Tau iš vis, nu, duok 10 minučių pažaist. Mm. O tokios, jo, tokie vidiniai dalykai, kur, jo, ten Vidimonas sako, jis 2 mėnesius negauna žaist. Ir jie dar ten su Sauliu, man atrodo, irgi po to apie Gustą dar šneikiu. Mm. Tokie įdomus, tokie, taip, perliukai vidiniai. Nu ir aišku, absoliuti, tai žvaigždė, tai Dainius Pavilonis. Matyt komentaruose, kad jau maždaug mes tikimės, kad šitas žmogus jau nebedirba žalgirį. Nesitikėkite, jisai žalgirį dirba ir dar dirbs tol, kol norės. Bet iš tiesų man su Dainiu irgi teko susidurti, aš jo nepažinojau iki darbo žalgirį. Nu labai sudėtinga, jeigu bent kažkiek rimtai pradedi į jį, pasakyt, tu gali labai stipriai ant jo supykti, užsigauti, nes nu kaip šitaip čia, žinai, tave vos nesiunčia tenais viena kritims, nieko tau neatsako, bet tu turi suprasti tą natūrą žmogaus ir tiesiog žinot, kaip su jo bendrauti. Tai ir kitaip jį žaidėjai, nes susiduria kasdieną, čia mes vis tiek matom tokius, nu, tokius koncentruotus dalykus ir taip, jeigu va, tokių, aš nemačiau tų komentarų, bet tas komentaras tai tikrai iš šalies žiūrint gali įsižeist, kas ten nežino. Nu taip, užgauna tas taip, vis tiek jutresnės stygas. Taip. Tai bet kiek jiems da progų reiks? Pip. Bet šiaip, vat, čia yra dar vienas privalumas, dėl ko geriau, kad YouTube'as rodo, o ne telikas. Nu, taip. Skubėkit žiūrėti YouTube, kol nepasiėmė telikas, nes kai paims telikas, tai nu, pusė tie, to prasme, kolorito praras. Visada. Aš nesakau, kad čia keiksmažodžiai kažką praturtina, bet nu, kai jie yra laiku ir vietoj, nu jie. Žinau, Rima, čia keiksmažodžiai yra tas prakaitas, kraujas ir taip, skonis. Galų gale, nu, neslėpkim, taip ir kalba. Niekas ten nesuvaidintas, sakykime, ir tas prieskonis jis vis tiek išsprūsta, ypač rungtynių metu, kai ten ir tarpusavį irgi nekalba kaip ten kažkokių guvernančių mokyklos auklėtinės futbolininkai. Kas čia yra? Ramūnas Butautas, man atrodo, yra pasakęs. Ne Ingvaras, Ramūnas Butautas sako, kad aš dailininkas, kad aš nesikeikčiau. Čia aš pagalvau, o ką dailininkai gyvo mažiau keikės? Tik per preso rungtynes techninėje zonoje skamba tokie intelektos. Gal malonėtumėt paduot kamuolį? O kur jūs spiriate? Kodėl jūs, pavyzdžiui, šiuo metu ten, ir va, tik tai prašom ir malonėkite. Ir beje, dar, va, kadangi atsiminiau Ramūną Butautą, tai ten buvo toks atvejis, kai Raimundas Žutautas vadovavo Lietuvos rinktinį ir dabar galvoju, Ramūnas Butautas tuo metu gal Žalgiriui, va, nu, neatsimenu, ar buvo jis, bet tuo metu ir pietų ketvirta žaidė SFL, irgi labai daug gavo ir Ingvaras įdėjo kaip pirmą raidę skliaustelius ir parašė tokį, supratau, kad Utautai negali vadovauti. Taip, o grįžtant prie tikslo link, na, iš tiesų, aš dabar galvoju taip, jeigu Rimvydas norėtų padaryti kino filmą iš šito serialo, taip į 1,5 valandos sutalpintų visą esmę, tai žinau, kad būtų va, toks kumštis, toks nu, galingas. Aš šitoj vietoj sakyčiau, kaip man tas Katleris mėgsta sakyti, sako, aš nebežiūriu filmų, žiūriu tik serialus, nes tu nespėjai išgrįninti situacijos per tą 100 minučių. Rimvydai, aš tikiu, tu gali. Pasistengęs, manau, padarytum hitą, bet dėja, vat irgi, laikas bėga ir to praėjusio sezono aktualumas patruput irgi blėsta. Ypač jeigu vat šį sezoną Žalgiris iššaus, tai labai gali būti, kad na, tas. Bet Rimvydas vėl neskrenda iš šito į. Ką tai reiškia? Neiššaus. Neiššaus. Nieko, bandė su RFS. Ai, su RFS. Bet va, dar bandys dar.
Rimvydai, nenuleidžiam rankų. Ir... Net jei nesiseka 9 kartus iš eilės. Ir Lietuvos futbolo šimtmetis bus dar ne vienas, tai jeigu šį kartą pavyko, tai kitam šimtmetyje tikrai kažkas pavyks. Ir žinokite, aš manau, kad laikas eit prie žiūrovų klausimų. Vai, nes... davai ir greičiau. Nes... Jo, nes... O jų tik tai 30, tai čia mes viens, du ir praeisim. O tu čia, kai sakai, kad tilpsime 1.5 hours, tu nerodėjai? Ne, nerodžiau, aš labai rimtai. Ne, jau kau, mes artėjom prie 3 hours, jau biškai per daug. Nežinau, kas aš toks, tai kada live? Nežinau. Nežinau, Rimas. Nežinau. Nu, toks atsakymas. Nu, tada, kai bus techniškai įmanoma. Ja. Ok, Vidmantas Birkavičius, ar Gargždų banga liks 8 vietoje? Vidmantai, tai dabar kūrinį dar gali. 7 taškais lenkia džiugą po sekundą. Tai dabar... Taip, jeigu laimi, tai nepralaimi. Mes visada, nu, mes, aš galvau, kad džiugas turėtų aplenkti, bet dabar, kai 7 taškai, jau sunkiau. Aš galvau prieš sezoną, kad turėtų aplenkti, o dabar bus turbūt dar, jau nespėsim, bet aš galvoju, kad džiugas laimės prieš bangą. Tada, kaip, bet aš irgi, aš manau, kad liks 8. Tikrai, aukščiau pakilti, nebent Kauno Žalgiris subirėtų. Turbūt kalba ar 8 ar 9, aš taip suprantu klausimą. Ok. Dar Vidmantas klausė, top 5 didžiausi lankomumai šiais metais, jei gerai nežinote, paspėliokite, tai buvo ten virš 1000, ne? Kažkas A lygoje turi minėti. Buvo. Šiauliuose tikrai buvo. Jo. Aš šiaip tai galėsiu pateikti tikslius skaičius, nes aš vedu statistiką visą. Tik dabar vat, pamačiau klausimą ir supratau, kad aš tiksliai nepasakysiu. Bet jo, Šiauliuose buvo ten. O jeigu ne A lygoje ir Alitui nekart buvo. Pirmoje lygoje. Tomas Veščiūnas, kaip ten Karolio Uzielo situacija? Kaip ten Karolio Uzielo situacija? Kas su Karoliu yra? Jis buvo traumuotas. Jis buvo traumuotas taip, ir po tos traumos turbūt, ar jis atsigavęs yra, bet kai jis net neregistruotas ir dabar buvo. Kelias rungtynes, mačiau, Transfermarkt pažaidė ir vėl dabar čempionų lygoje neregistruotas ir Latvijos čempionate pas mes irgi neregistruotas. Tai matyt, yra problemėlių su sveikata, nu aš tikiuosi, kad... Tik tai kol kas trukdo. Ir vėl nežinau, kas aš toks, apie sirgalių palaikymą. Bet koks palaikymas geriau negu nieko ir kad Hegelmanai turi sirgalius, nu tai galim tik pasirašyti, kad valio. Ir Vilius Ramanavičius irgi tą patį sako, nu gerai, kai yra, kad ir kiek tų sirgalių yra. Riteriams, pavyzdžiui, tie 5-6 sirgaliai. Kliudo ar vis dėlto ir... Nu, tai aišku, kad nekliudo. Nu, ta prasme, pats... Žemutinė riba, kad yra taip pat, kaip jų nėra, bet kiekvienas šūksnis, nu, vis tiek jis yra. Ne, aš va pavyzdį pasakiau, atėjo 12 vokiečių, kurie turbūt gal ir neteis, nu, bet iš vis kita visiškai atmosfera. Tas pats Panevėžys irgi nėra daug sirgalių. Nu, ai, beje, Panevėžy kažkas rašė, kad mažiausiai žiūrovų per visą sezoną dabar buvo. Gali tai būti? Gali būti. Patikrinsim, pažiūrėsim ir referuosim. Bent pora klubų, kurie išgyvena ne pačius geriausius laikus, bet asmeniškai norėtumėte, kad būtų Lietuvos futbolo elite. Egzistuojantis. Elite tai lygoje, iš tų, kurie išgyvena ne pačius geriausius. Dainava. Kad ir Nevėžis, pavyzdžiui, ką žinau, tai... Nepalaukit, nu kas bet tu negali sakyti, kad jie labai blogus laikus išgyvena. Ne, ne. Bet elite nėra. Nu čia toks klausimas, čia reikia kažkaip nu, dainava taip, nes Dainavos norėtų sąlygojo daugiau. Nu... Bet iš tikrųjų, kas čia išgyvena? Sveikata gal? Nu gal. Norėčiau, bet tai norėt nu, galima. Bet, nu, bus stadionas, tada rasite remėjus, pramušite, tada pakeisit trenerį, žaidėjus, legionierių pasikviesit. Pakeitė trenerį. O, klausykit. Kaip manote, ar pajėgesni A-lygos klubai po šio sezono išgraibstys nors kelis jaunus Gargždų banko žaidėjus? Tai Zubauskas... Turbūt, kad tai... Susidomėjimas yra ir jeigu dar ta taisyklė lietuvių dar yra... O ji tikrai girdėjom, bus. Minčių, kad girdėjau, kad... Pagriežtinta, ne? Dar vieną dadėtų. Labai smagu. Aš apie 4 čia neišpiršto lauštą, žinau, kad pasakiau jums. Tai bent kokie 3-4 yra jauni žaidėjai, kurie būtų verti dėmesio, manau, ir šanso. Kita vertus, ar jie tam pasiruošia? Ar jie pasiruošia, pavyzdžiui, nu, top, kas yra top lygis? Nu, pirmas 4 komandos. Nu, dabar pirmas 6 arba pirmas 7, o tai čia dabar labai sunku pasakyti, kas yra ta trečia, kas 6. Taip. O, Aurimai, čia tau patiks klausimas, futbolo mėgėjo. Galgi ne iš piršto lauštos kalbos, kad Garastas galėtų būti ateityje naujasis Riterių treneris?
Tai bet kas galėtų būti iš, šiaip iš lietuvių, tai daug nėra. Nu, čia Arūnas Klimavičius podcast'e yra sakęs, kad Janui iš esmės simponuoja tik du lietuvių, nu, Lietuvos treneriai, tai Valdas Dambrauskas ir Rokas Garastas. Tai čia, Garastas manau, su Jankausku sudarytų neblogą rinktinės laikų, dar Mariu Babravičiu, jeigu Frau Beck tenais, ir žiūrėkit, turite visą. Bet nu, kol kas apie tai tuščia kalba, nes Rokas kol kas yra Kauno Žalgirio treneris, tai... O Riteriai irgi turi trenerį. Dar yra dabar klausimas apie Dariaus ir Girėno stadioną ir tą istoriją tarp Matijošaičio ir federacijos. Kad, kas teisesnis, ar ne? Nu, jo, pamatysim. Tai kas teistus? Tai, nes Matijošaitis jau žadėjo, aišku, jis birželio pradžioje sakė, kad per 6 savaites stadionas bus parengtas rungtynėms. Aš priminsiu, kad Matijošaitis žadėjo per mėnesį išvesti Vichy iš Rusijos. Tai... Čia sunkiau negu stadioną paruošti. Vienas dalykas, tarptautinius dalykus ir reikalavimus geriau žino vis tiek LFF, bet nu, čia bus per vidurį. Greičiausia, kad vietinės bus vykdomos rungtynės, o tautinių teks palaukti. Bet kuriuo atveju stadionas bus, jis jau yra, nereikia ten daug jau taip Vilniui. Bet klausimo potekstė tokia yra, ar čia nėra taip, kad Kauno savivaldybė ir federacija susipyko? Dėl kažko, nes šiaipgi žinom, kad federacija turėtų persikelti ne, į stadioną ir į Kauną ir panašiai. Tai ten tų akmenukų gal ir yra, ir kažkokių trinčių ar kažkokių ambicijų, bet čia nemanau, kad dėl to per daug tas susipykimas per daug kainuotų reputacijos ir vienam ir kitai pusė. Manau, kad jie ir susipyko, ar ten kažkas yra skirtumų. Nesutarė kai kuriais klausimais. Gerai. Algirdas Taševskis. Kur Marijampolės ir galiai su Vyborgu? Kodėl nepilnas stadionas? Kaip visad būdavo? Keista. Man tai keista. Man nekeista. Viena labai labai ūkiška priežastis. Kiek kainavo bilietas? Mano nuomonė per brangus bilietas buvo užkeltas. Kiek kainavo? Man atrodo, į centrinę ne 25 eurų. Tu klausyk. Tai jeigu tai buvo, aišku, gal dalius geriau, aš nesiekiau ten visų. Kitas dalykas... Jeigu taip, tai atsako į daug klausimų. Aš tada galiu per Delfį pažiūrėti. Aišku, ten jo, tada per Delfį pažiūrės. Kitas dalykas, žaidimas nėra pats įspūdingas, nu, sezono metu. Tai atėjo tik tiek jau patys, iš jau nėra to hype'o, kai ten Lietuvoje išluodavo viską ir tada... Europoje tas, tai greičiausia vidu ir nelabai tikėjo. Mhm. Ir aišku, suvalkėtis, nors pajokavim, bet transliacija yra, gal pataupys tą vieną kitą eurą. Gerai. Ką reiškia pataupys? Tai čia, štai tokiais atvejais manau, kad tu gali užsikelti, kai yra poreikis, bet dabar, jeigu iš tikrųjų tokia kaina... Nu, bet dar aš kainą sakiau, tik turbūt brangiausia. Pačia brangiausia, yra pigesnių vietų, tai plus turbūt... Nu gerai, o kiek į Žalgirį kainavo biletai? Neperku, nežinau, nesidomėjau. Bet pigiau. Pigiau. Ai, žinau, kada paleido papildomus, bet turbūt jie papildomi jau brangesni buvo už vartų, 15 eurų kainavo. Nu, apie 15 aš girdėjau, bet pagal zonas, ten nežinau, kaip išsidėlėjau. Ai, bet vat, tas pats Marijus Rimas sakė, jo tėvas, Vytautas Rimas, pirko gal ne pačioj centriniai, bet aš nežinau tų raidžių RB, kokios ten yra. Na. Kur yra ne centrinė ir ne kraštinė, o ta tokia pusiau. Nu, gerai. Tai kainavo bilietas 10 eurų, bet jis kaip pensininkas dar gavo 5% nuolaidą. Tai jis už 5 eurus įėjo į stadioną. O Marijampolė galbūt irgi buvo abonentų turėtum nuolaidos, bet čia sakau dalis geriau. Nu taip, Žalgirio abonementų turėtojas gauna 3% nuolaidą, bet Eduardas Demidov klausė taip įdomiai vis tiek, nes negali su to abonementu eiti į taurės finalą, į super taurę ir į UEFA taurę turnyro rungtynės. Bet gauni nuolaidą. Bet jis sako, ar nebūtų geriau, jeigu be jokių papildomų mokesčių abonementas kainuotų, galiotų ir UEFA taurės turnyro rungtynės. Nes tokiu atveju, anot jo, gal žmonės pirktų abonementą,
Ir, nu taip, Žalgiris gautų čia, garantuotų pajamų. Vėl čia galvoji, kiek tų rungtynių bus, žinai, čia gali. Nu, bet taip, dabar jau galėtų prognozuoti, dabar nėra taip, kaip anksčiau, kad vieną kartą sužaidė ir krenti. Taip, nu dabar žinai, kad jeigu, bent tris turėsim. Jeigu, o realiai ketveris, nes tiek tu būtum Kosovo neįveikęs, tu būtum San Marino įveikęs. Nu. Jo, bet jeigu išeisi į grupės, dar dasideda tų rungtynių, tai tada jeigu abonimentai visi galiotų, tai klubas galbūt mažiau pajamų gautų. Net nereikia grupės ir dabar nu, vis tiek, aš įsivaizduoju, kokį 40 tūkstančių eurų pajamų padarė. Aišku, atmest ten viską, žinai, išlaidos už stadiono nuomą ir panašiai, nes jos kainuoja daugiau. Bet... Žalgirio klubai. Nu tai, bet supranti, jeigu abonementai galėtų eiti į stadioną išlaidos, tos pačios būtų. Abonementų nu, galimai daugiau. Taip, dabar būdavo ten 200, ten iki 200 abonementų parduota, žinai, tai jeigu tu parduosi, pavyzdžiui, 1000, tai jau... Neparduosi, bet po šio sezono, jeigu grupių... Eduardai, mes dar pasvarstysim, gerai, man šitą mintis įdomi, bet čia reikia svarstyti, tikriausiai skaičiuoti visokius kitokius variantus. Jeigu Žalgiris ir Sūduva papuls į grupinius etapus, ar bus galimybė A lygos čempionato užbaigti šiais metais? Kodėl gruodžio, pavyzdžiui, mėnesį galima užbaigti? Užbaigs, bet nu, nepateks. Sūduva nepapuls, bet Žalgiris. Jo, tai... Bet jie tam jau ruošiasi ir tie žaidėjų yra daug ir žais jie kas tris dienas, bet... Man asmeniškai vėl, aš kiekvieną kartą jau kartojus, bet nukelinėjimai rungtynių dėl Europos yra... Tai dabar va, ir gavosi, kad jie, nu, kur sakiau, kad nenorėjo, aš iš tikrųjų Žalgiris norėjo sužaisti rungtynę su Jonava, bet iš anksto buvo padarytas tarpas ir Jonava... Ja, tai jeigu iš kart būtų padarytas jo, normalus tvarkaraštis tai va, ir viskas būtų ir, gerai. Gal labai tikiuosi, kad tokių tarpų nebus ir vis tik komandos išmoks žais. Kas iš to, kad va, padarė tarpus ir kiek turim dalyvių? Turbūt vieną. Rūpiučio mėnesį turėsim vieną greičiausiai. O tie tarpai, vat... Jau labiau, kad aš irgi galvoju, žinai, čia ne tik tai, kad tu gauni tą... Ne, tai ir ne tik tas. Čia dabar mes, nu, čia pasiekėm iš Andriaus Kerlos, bet jo frazė taip. Apie tai, kad tu žaidi su to pačia taip, komanda, nuolat, nu, čia, nu... Banga vėl nu, su džiugu žaidė, kur taip. Ką tik žaidė. Taip. Gerai, tai va, tai žais ir niekur nedings ir užbaigs šiais metais. Nes dabar įsivaizduokim, kad žaidžia tie patys Telšiai su Gargždais. Tai nu gerai, kad dabar nėra situacijos. O jeigu būtų šiuo metu kažkurios komandos 2-3 žaidėjai, tarkim, COVID-e, ir tu su savo pagrindiniu varžovu turi sužaisti per 2 savaites 2 kartus. Tai va, rudenį gali ir būti taip, kad tai bus gali būti, bet tada tu su juo žaisi tik vieną kartą. Nu jo. Dabar galvoju... Čia toks net neklausimas. Kodėl suformavus legioninę A lygą, futbolo lygis Lietuvoje nekyla, pralaimėjimas po pralaimėjimo? Nu, čia toks ir klausimas. Liudvikai, nu. Vis tiek klausimas. Kokia legioninė A lyga? Nu, tik dabar turime 3 Lietuvos ja, futbolininkų taisyklę. Gal čia labiau, kad, pavyzdžiui, Žalgirio, aš gal taip supratau, kad nu, su Žalgirį buvo vienas startinė. Sudėti. Net nežaidėjęs savo vartininkas. Aš galiu pasakyti, kodėl pralaimėjimai. Visų pirma, išskyrus Panevėžį, pripažinkim, kad suburtai šiemet tiek Sūduvai, tiek Kauno Žalgiriui nepasisekė. Tai Ryga FC gal paprieštarautų? Nu, tai, žinai, aš nemanau, kad ta Ryga FC buvo sužavėta, kai gavo Ružomberoką. Gerai, kad pavyko rungtynės. Tai va, bet dėl to pralaimėjimo, nu va, Žalgiris įveikė Malmę, būdamas vien su legionieriais. Tai nu. Irgi kažką parodo matyti, kažką signalizuoja, kad Europos taurėse kartais su legionieriais gali ir geriau sužaisti. Algirdas klausė, ar, bet aš nežinau, bet aš manau, kad taip yra. Per UEFA turnyrus užparduotus bilietus klubui visos lėšos keliauja, ar dalis ir UEFA? Aš negirdėjau, kad ne, čia viskas jau tavo, viskas tu pasiimi ir džiaugiesi, jeigu tau pavyko išspausti. Aš net esu tikras, kad ir grupėse tas pats yra. Nu, šiaip taip turėtų būti. UEFA, man UEFA reikis... pati duoda jo, pinigus, jo. O ne ima. Gabrielius Kapočius, kaip manote, jeigu vyktų rungtynės tarp Jonavos ir iš antros lygos sudarytos geriausiųjų futbolininkų komandos, kas laimėtų? Tai va, Jonava prieš Transinvest žaidė. Ir matėme, kad... Jo, buvo apylygės rungtynės. Tai net nereikia antros lygos geriausių futbolininkų rinktinės. Daug tų Transinvestų žaist su Jonava kelis kartus. Da, ir dar keliais žaidėjais papildyk tą Transinvestą. Aišku. O Jonava jau kitokia. Taip, Jonava kitokia. Tai gal dabartinė Jonava visgi būtų konkurencingesnė.
aš... Neaišku, pagal vienas rungtynės dar nesprendžiama. Nes dabar jau tada, kai Jonava su Riteriais sužaidė, jau atrodė, kad nu dabar jau Jonava tikrai bus gera. Taip. Gerai, kiek taškų surinks Jonava šį sezoną, klausė tas pats Gabrielius. Turit minčių? Vien ženklį skaičių. Du. Dabar turi... Ką, du? Taigi dar liko kiek rungtynių? Dar... Nu, tai dar vieną tašką surinks. Gerai, aš tai manau, kad kokius penkis. Ir kodėl vis tiek turi laimėti prieš ką nors? Vis tiek nebus taip, kad nieko nelaimėtų. Tai negi supres sužais. Prieš ką nors. Ai, laimėjo taurėje prieš kažką. Tautvydas klausė, kas labiau ai, vėl tas pas, kas labiau nesigaudo dėl Dariaus ir Girėno stadiono, federacija ar Kauno savivaldybė? Nu, tiesiog kažkoks nesusikalbėjimas yra, ir viskas šiandien. Gabrielius, klausimas Evaldui, kada paaiškės teismo sprendimas ginčia tarp MFA ir Vilniaus savivaldybės? Rūpiučio 8, pirmos instancijos teismas paskelbs sprendimą. Svajūnas Travinskas įsitikinęs, jis matyt turi gal kokios inside informacijos, nes aš irgi manau, kad bet kuriuo atveju savivaldybė apeliuos, jeigu tarkim pralaimės. Tai lygiai taip pat ir MFA apeliuos. Bet jis kažkodėl įsitikinęs, kad ir koks būtų sprendimas, tuo ir viskas pasibaigs ir bus kažkokia taiko sutartis. Na, pažiūrėsim. Rūpiučio 8, o kokia padėtis dabar, tai ką? Abi pusės išsakė savo argumentus, teisėjas turėjo beveik 2 mėnesius laiko susipažinti, išnagrinėti ir priimti sprendimą. O pirmos instancijos teismai mūsų šalydėje priima ir keistų sprendimų. O aš apie tai nieko nešnekėsiu, kad įdant nenumuščiau motivacijos MFA Žalgiris futbolininkėms. Gintaras Brazdžionis. Aurimai, jeigu visus pajėgiausius VFL rungtyniaujančius žaidėjus pavyktų suburti vieną ekipą ir rimtai patreniruoti, kokio tai pajėgumo būtų komanda? Ar ji būtų pajėgi varžytis pirmos lygos LFF pirmenybėse? Manau, kad taip. Taip, viskas. Jeigu netgi, tarkim, jeigu aš rimtai pasitreniravęs. Jūs rimtai patreniravęs mane. Pridėkim ten, sakykim, Žaibo Kirčio žaidėjus, pridėk ten iš Skaidiškių kokį vieną kitą jaunesnį. Šiaip ten yra dabar tų jaunų prisirinko ir setas netgi ar kažkas ten spiktinasi, kad maždaug mes šiandien norim pažaisti tarp savų 40 plus metų, o čia visokių jaunuolių prisirinko ir bėgioja kaip išprotėja. Žinai, kaip bet jeigu Evaldas Gelumbauskas jungtus prie komandos, tai būtų ir pirmoji lygoje nelengva. Net ir antra lyga man reikės būtų biški iššūkis. Ar Jonava baigs sezoną, klausė Domantas Žiogas. Jeigu Žalgiris ir Riteriai skolina savo žaidėjus, tai aš manau, šiandien yra rimtas argumentas Jonavai baigti sezoną. Ne anksčiau, bet tada, kai baigsis laiku. Po 3-6 rungtynių. Eduardas Demidov, vėl, jau einam į pabaigą vyrai, nedaug liko, pakenčiam. Nuo 87 metų ant Šeškinės kalvos statomo stadiono buvo sukišta daug pinigų, tai ar nebūtų buvę verčiau už tuos pinigus atrenovuoti Žalgirio stadioną? Tai čia jau toks retorinis klausimas, aišku, kad to nebus, bet šiandien pravažiavau be Šeškinės. Jau nebėra ten nieko ten Šeškinės. Nebėra. O kiek pinigų sukištai tai, kad nieko nebūtų? Nu, bet kažkas akivaizdžiai gali sakyti, kad tikrai negeriau būtų. Kažkas, aš turiu omenį tuos, kur dabar... tiem pinigai nusėdo. Ne, ten, šiaip, mano žiniomis, ten buvo apie 200 milijonų litų skirta vien tam pradiniam etapui, jau kai statė, konservavo. O 200 milijonų litų tais laikais, kelintais šie metais? Čia iki 8-9. Čia kai norėjo tūkstantmečių Lietuvos, taip, ar ne? Tai 200 milijonų litų, tai yra kaip dabar kokie 500 milijonų eurų. Tai čia ne tai, kad atrenovuoti Žalgirio stadioną, čia buvo galima iš naujo pastatyti Žalgirio stadiono vietoje, moderniausia tiems laikams stadioną. Tu galėjai naujoje Vilniuje pastatyti žiauriai gerą stadioną už tokius pinigus. Žinot, dar vienas pozityvas, Artūras Zuokas kandidatuos į Vilniaus merus. Viskas gerai. Tai aš tą progą pagalvojau, kad turėsiu neblogą galimybę artėjant rinkimams prisiminti visus Artūro Zuoko gerus nuveiktus darbus futbolo labui ir sporto infrastruktūros labui. Ir taip pat pakelti iš archyvo jo pažadus prieš praėjusius rinkimus. Bet tu čia pozityvą, tu pasaky, kad biški ironizuoji, ar tu? Aš ironizuoju? Nu, jeigu nebūtų Artūro Zuoko, tai aš tada neturėčiau apie ką kalbėti iš viso, supranti. Tenais visi ateitų žmonės, kurie nieko nėra, nei blogo, nei gero. Nu, gal išskyrus Valdą Benkunską, kuris šią kadenciją dirbo ties sportu. Ir jam galima irgi kelt klausimų. Bet kol kas jis nepareiškė. O kaip galvoji, laimės Zuokas? Andrius Tapinas sako, o jeigu Andrius Tapinas sako, kad jeigu nebus jokio kandidato iš liberaliosios ir dešinės pusės, tokio, kuris atsvertų Zuoko vadinamą charizmą. Tiek, bet nu, kalbėkime atvirai, kai pirmą kartą ir Šimašius laimėjo, tiksliau ne Šimašius laimėjo, Zuokas pralaimėjo, ten buvo ar už Zuoką, ar prieš Zuoką. Tai va, o dabar tai kas, vis tiek turi už kažką balsuot, nu, turi kažką rinktis, kol kas aš nemanau. Arba prieš. Arba nebalsuot.
Tai va, Danielius, baigiam šitą mūsų maratoną. Klausimą, tau Naglis jau pavargo, jau vis tiek jau įtampos. Ne, turiu tokią razinką galui. Daugelis A-lygos klubų susiduria su problema, kad žiūrovai vangiai renkasi stadionuose. Bet ar sutinkate, kad daugelis A-lygos klubų neturi stiprių marketingo komandų, kad galėtų pritraukti žiūrovai stadioną? Vien įdėti bilietų pardavimą neužtenka, tuo labiau, kad bilietai pabrango nuo 3,5 euro iki 6. Aš nežinau, ar turi kas nors stiprias marketinginės komandas? Nu, Riteriai turi komercijos direktorių, Žalgiris turi komercijos direktorių, bet tai nėra tas marketinginis kažkoks dalykas, kad tu pardavinėtum bilietų. Bet gerai, juk tu, Evaldai, buvai Žalgirio. Ką tu turi padaryti, kad tas žmogus ateitų? Kelnes nusimauti? Ne, čia žinai, Dalius Matvėjevas irgi tuo metu buvo Sudovoje. Nu, bet tada Sudova viską laimėjo. Ir tada jie užpildydavo stadioną, nes nu, buvo tokia banga ir viskas taip gerai sukrito, kad ir apie bilietų kainas matyti jie tuo metu suvalkiečiai net nesuko galvos. Būtų 5 eurai, būtų jie už 5 eurus. Tai ten būtų 7. Dabar aš manau, ties srautai sumažėjo, bet važiuodavo iš aplinkinių ir miestų, ir iš Vilkaviškio, iš Kybartų žmonės važiuodavo. Dabar jau, manau, kai toks žaidimas jau to... Bet tai vat yra geriausias įrodymas, kad yra banga, hypas, tada... Negargždu čia. Negargždu. Nors ir gargždu. Ir tada tau nereikia nei marketinginės kažkokios ypatingos komandos, ten rinkodaros, reklamos, tiesiog žmonės ateina. Ir Žalgiryje tokios bangos, nu, buvo gal kažkada bangelė tenai šiek tiek anksčiau, ten 13 metai gal kažkas, kai ten buvo stadionuose daugiau žmonių. Dabar viską, visur smukia ir aš nežinau, čia vienu tokiu sprendimu rinkodarinių reklaminių tu nieko nepakeisi. Yra tas pasakymas, kuriam aš pritariu, bet aš netikiu, kad kas nors jį gyvendins, tai yra 5-10 metų planas, kai tu dirbi su vaikais, dirbi su tėveliais, mokyklose, darželiuose. Bet dabar žinau, Riteriai. Neįdomu. Taip, bet dabar Riteriai daro festivalius, tos vaikučius, jeigu tai nebus metų, tik tai metų projektas. Jau dviejų mažiausiai. Taip, jeigu tai pavyktų padaryti 3-5 metus, nes tai reikalauja investicijų, žmonių, dėmesio ir darbuotojų, ir tu nežinai, ką tu gausi atgal. Bet jeigu tu nedarysi to, tai va, tiesiog tada bus banga, nusmukimas, banga. Ne, bet kalbėkim net ir iš tos pusės, vis tiek yra nudirbama Riteriuose su talentu futbolo akademija. Bet tu nepriversi tų tėvų ateiti, jeigu jiems neįdomu yra. Aš nekalbu apie visus, yra kam įdomu, jie ir į B komandos rungtynes ateina. Na, bet yra kur kas dar viena bėda šio laikinių laikų. Nu, gali sakyti bėda, bet gali sakyti ir privalumas. Daugiau galimybių. Tu savaitgalį gali praleisti, ypač Vilniuje gyvendamas, tu gali N variantų turėti. Anksčiau buvo paprastesnis pasirinkimas, mažiau pasirinkimų, daugiau tų žmonių eidavo į sportą. Dabar irgi tas pat. Nu, jau visi klausimai. Jau disconnected, Naglį, jau gali dabar sakyti razinką. Aš tokia linksma, tokia anekdotinė dar susijusi su Petro. Nebusas? Ne. Po rungtynių pakvietė, ten sako, Vaidas, užeikit ten pasivaišinti gėrimas. Ananasiniais gėrimais. Einu, aš ten ieškau tų durų ir girdžiu, žiūriu, jau lyg ir randu ir girdžiu jau balsas. Ir Petro, Heineken. O galvoju, bus nealkoholinio Heineken. Kažkaip net atidarau duris, einu, ten sėdė abu treneriai. Dairausi, kur tas Heineken, nėra to Heineken, o jis ir tik po to supranto, apie ką Petro kalba. Ir Petro sako, jam pet mai sėtim Heinekenam rabotą, būdim įgratį, im kupkį būdim Heineken. Žiekil, manau, Heinekenu pakrikštijo, tai tamai taip smagus toks. Nu, taikingas epizodas. Bet nuvylė, ne? O dabar, žinok, pabaigsiu mūsų šią rekordiškai ilgą tinklalaidę. Petro Kušliko žodžiais Nagliui Miknevičiui. Ačiū, kad jūs su manimi taip atvirai kalbate. Man tai labai malonu. Va, kiti ten kažką pradeda pasakoti, kažką vytenajat, kažką zabirajat. Aš to nemėgstu. Tai va, čia džiugia gaida. Petro Kušlikas tikra dovana žurnalistams, jeigu tik tai jie domėtųsi futbolu ir norėtų suprasti, ką metras pasakoja ir kaip jis supranta futbolą. Ačiū visiems, kurie iškentėjote, gal tikiuosi ne per kartą, per tris kokius kartus 41-ąjį mūsų tinklalaidės epizodą. Pažadame, kad kitas epizodas bus tikrai su Karoliu Tretjaku trumpesnis, nes nu jau Aurimas Budraitis, šiandien ir Naglis Miknevičius, ir Evaldas Gelumbauskas šiandien prišnekėjo už visus tris. Trumpesnis, va toks. O švarys į Barsą.
ir hasta la vista, baby. Bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.